OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai yra du dalykai, nuo ko norėčiau pradėti. Tai Petkus, kodėl su švarku ir pasipuošęs, o tada, kai Arūnui sekės LFF metinėje, ne, konferencijoje. Kuris klausimas yra svarbesnis Lietuvos futbolo fanų bendruomenėje? Aš irgi, nuo tavęs. Nes yra ženkliukas, matau. Tik klausimas, koks? Ne, tas, mėma, šimtmečio reikėjo šitą krepšinio šimtmečio, turiu ženkliuką dabar. Futbolo nieks nedavė, ne? Nieks nedavė, tai nes nebuvo su šventė jokai. Su golfu. Kodėl, nes šiandien yra dvi šventės. Viena yra mamų diena. O... Nebuvai mažiai, kas šiandien. Ne, bet skambinau mamai. Toks sūnus. Nu, antra šventė. Biški tolokai, žinai, važiuot. Antra šventė yra tarptautinė darbo diena šiandien. Tu laisvadinis, jeigu nesekmanis. Ir dar viena yra šventė, iš tikrųjų, kad pagaliau mes ir vėl čia visi kartu keturi esam. Čia didžiausia. Kas jau seniai nebuvo įvykę. Galėtume susikabinti rankas. Tai bet aš dabar dar vieną klausimą turiu, dar prie Arūno dalyvavimo konferencijoje prieisim, bet kodėl jūs, tipo, nesimušėt dėl vietos? Tai mušėmės prieš. Daviau pakrovėjo žmogui sąžiningai, kaip prašė. Sakau, aš už tai čia sėsiu. Žiūrėk. Ir grįžtų jau visai šildo užpakalį ten atsėdė. Ne, matai, mes su Arūnu turim matyti viens kitą. A, jūs ten pirštukais. Reikia akis stebėt. Gerai, pradėjom, davai. Einam, nes čia nevaiksim šiandien. Tai gerai, Arūnai, buvai konferencijai. Ačiū, pradėjomės. Taip, pradėjomės. Taip, gerai. O tu čia pirmą kartą ar kai? A, jo, supratau. Nu tai kaip tau konferencijai? Varėjai kaip pafa, ne? Jo, variau, kaip... Blamba, šiaip net, nu, aš čia biškai užbėgu įvykiam už akių, atvarė Arūnas paskui rungtynes. Vaikšto su akinukais, kostiumas ten, visą kitą, galvoju, kas čia per... Nu, prezidentas kaip bebūtų. Klerkas. Nu, tai pradėkime nuo to, kur vyko, Kaune, ne? Kaune vyko, tai gavosi, kad nu, ten visa futbolo diena man buvo ir te LFF konferencija. Dar buvo mintis, gal spėsiu Hegelmano antrą kėlinį, bet ten... Kai viskas prasidėjo ir pagal punktus pradėjo eiti, supratau, kad jau nebespėsiu. Ir tada truputį anksčiau, kaip Lukas sako, teko tą pauzę stadione pabūti. Adamkaus, kaip jis tiksliai? Prezidento valdo Adamkaus vadovų sporto centras. Taip, po to pereisim prie stadiono, nenubėgant. O konferencija, taip, kaip PFA buvo pirmą kartą tenais, kaip svečias, ne kaip dalyvis. Tai kaip nieko, nu kaip ir visas pagal tuos, kaip čia, pagal protokolą, manau, ten kiekvieni metai yra panašus. Galbūt ten praeitais metais, kai buvo prezidento rinkimai, buvo ant tokie, sakym, linksmėsnė. O daugiau ten, nu, nepasilinksmins. Važiuoja, realiai, ta informacija, kuri buvo pateikta, pakankamai buvo daug jau ir anksčiau pateikinėjama. Tai prieš, matras skelbė buvo... Pas Edgarą Stankevičių taip pat postuose būdavo kai kurie, sakykim, filmukai, tai kažko labai... Realiai labai naujo ten kažko ir nu, nesužinojo, bet vis tiek tokie, kaip sakyti, futbolo... O kažką įdomus priėmė, nusprendė tai... kažkokius, sakykim, taip, aš buvau labai... strateginių čeindžerių. Aš buvau labai trumpam tiesioginę transliaciją įsijungęs, tai pataikiau buhalterės, man atrodo, ataskaitą. Tai rodė... Tavo sritis. Rodė FIFA pranešimą, kad tipo, federacija labai gerai išnaudoja gautas lėšas, gerai jas paskirsto ir taip toliau, ir tipo, gavo patvirtinimą, kad ateity gaus finansavimą. Nu, ten pagal kai kuriuos studijas, kur vienas euras yra Austrijus, nekis ar Australų buvo, kur vienas euras skirtas į futbolo infrastruktūrą, duoda 4 eurus gražos. Tai tas skaičius gražiai atrodo, nu, ten prieš tai dar vienas buhalteris buvo, kur dar lėčiau kalbėjo, tada ten aš išėjau atsigerti vandens. Jo, bet o pagrindinis tai turbūt buvo gale, kur buvo LFF įstatų redakcija ir pagal sporto įstatymus dabar, kaip LFF, Lietuvos futbolo federacija ir sako, kad turbūt pirma federacija, kuri priima, tai, kad yra kadencijos ribotos. Tai taip, iš pradžių aš prieš savaitę džiaugiausi, kad PFA įstatai yra buvo geriausi Lietuvoje, nesu teisininkais daryti ir buvo kadencijos jau ribotos pagal... Trys kadencijos buvo ir buvo įtrauktos pas mūsų įstatose, tai aš džiaugiausi, kad tai mes tuo metu buvom pagal sporto įstatymą, bet va praėjo 2 metai ir vėl sporto įstatymas pasikeitė ir dabar jau 2 kadencijos, tai mes labai ir tas, kodėl tai buvo padaryta, kad... Finansavimą gaut. Jeigu, kad finansavimą gaut, kad taip, tai jeigu aš iš savo pusės ten mes į tą pusę labai nepretenduojam, esam bandę, bet ten buvo pasakyta, kad profesionaliem
geriau per kitus kanalus ieškokitės finansavimo, o LFF tai yra būtina buvo padaryti. Tai, bet daugiausiai ten gal diskusijų sukėlė tas apnulinimas, sakykime, tų kadencijų. Jo, tai, kad nuo dabar kaip ir advokatas Žindykis tenais minėjo, kad, sakykime, kad būtų aiškumas buvo įvesta. Kažkokios aiškios, iš tikrųjų, aš labai neturiu, nu, šio klausimo iš tikrųjų atvirai pasakysiu, nei kritiškos, nei teigiamas, kažkokia neutrali, nes tie įstatai realiai jie gali keistis su kiekviena tai, o kas ten bus po 8 ar 4 metų, nu, kai kurie ar taip ilgai būna, aš, nu, tai čia toks... Ne, manau, aš irgi kažkokia... Ir čia kažkokia labai didelio, aš, nu, kaip sako, ne, man, yra statymas ir apie įmas. Man gal iš esmės nepatinka tas faktas, nu, kad tiesiog susidėliojo dabartinė valdžia... Tiesiog, kad liktų ilgiau valdžioj. Nu, žiūrėk... Bet gerai, Rūnas sako, bet aišku, visi jeigu būdami. Galima bus keisti kažką vėliau, tai pakeisi, kad dar paskaišyti. Futbolė, žiūrėk, jeigu imkim Tomo Danilevičiaus kadenciją, tai jis nepasikeičia iš principo pagal tuos, kiek aš kaip supratau, ar taip turėjo būti tiek. Tai čia galbūt labiau kalba eina apie tų, kaip sakyti... departamentų asociacijų visų prezidentų, sakykime, bet vat, tas klausimas galbūt čia aš manau, kad futbolė apskritai tokioj struktūroj, nu, neįstat iš tikrųjų tą didžiausią įtaką galbūt turi, nes žinom ir tuos visus užkulisinius žaidimus, nu, nebūtinai ten prezidentas kontroliuoja tą asociaciją, o gali būti ir generalinis direktorius kontroliuoti, todėl galbūt čia yra tas dalykas tai, kad tie, kas dirba futbolė, sakykim, sektų, nu, kaip sakykim, kad pastebėtų ne tie, kurie myli futbolą, o tie, kurie futbolę myli save, sakykim, ir identifikuotų. Tai turbūt čia bendras tas visuomenės, tas va, nesiekimas, kaip čia pasakyti, nekontroliavimas, net nepavadinčiu, nu, proto ribose priežiūra, o įstatai yra keičiami ir kai kurie dalykai, aišku, tik tai, nu, dėl to teisto, tai dėl kai kurio ir grožio, kad, sakykime, yra tokie reikalavimai ir padarai. Taip, tai mano vienas iš jų, man tai buvo įdomiau žinarsti, nu, strateginių futbolo augimo prasme kažkokiu buvo priimta, dėl trenerių kokio, dar kažko, žinai. Dar buvo vienas skaidrė dabar, taip, dar truputį buvo, bet, nu, įsijunkit, kas pažiūrėkit, nu, aš... Aš buvau trumpai įsijungęs, bet labai nu, sausai ten šnekėjo. Aš sakau, tą buhalterę paklausiau. Aš ten Edgarą buvau įsijungęs, bet nesusklausė dar vaikas šalia, tai kažkaip... Jo, tai ten gale buvo, kur bus perkama ir ten visi autobusiukai ir sėkimo įranga ir filmavimo, sakykime, tokia priežiūra rinktinių labiau, kaip aš supratau. Tai va, tas buvo pateikta ten gale, prieš paskutiniam klausimam atrodo. Kokie autobusiukai? Nu, pervažiuoti, pervežti kažką. Ok. Nu, tokia smulkiai, man ten nebereikia. Okay, okay. Aš būčiau nespėjęs ir ant Kauno Žalgirio varžybų, nes ten taip smulkiai arba... O, Arūnai, dabar užsiminė ar ne, kad ir pas jūs PFA yra tie įstatai dėl kadencijų. Mhm. Tai kas tave pakeis, kai ateis kadencijos pabaiga? Benediktus. Ieškau. Ne, kas yra valdyboj? Palauk, primink, pas jūs Egis ar ne? Lasickas? Pas mus, ne, pas valdyba sukurta taip. Čia gal, aš žinok, gal kada mes padarysim kokią... Gal temą turėsim. Temą turėsim, jo, aš man mintis buvo, aš jums nerašiau tą formą, bet kada kažkada galim, tikrai yra įdomių ir istorijų. Ir ne, tai mes jau sakėm, kad tiesiog tu būsi kitas podcastas Kalvinas svečias. Aš jau net atrinkau Google, kažkada ieškau nuotraukas tavo, radau visokių įdomių tavo kadrų iš karjeros. Jo, tai čia, va, čia, o apie tą PFA galbūt kažkada ir vėliau, nes tikrai yra įdomių ir va, čia reikia plėstis ir gal šiandien nesiplėskim, nes, kiek žinau, yra klausimų nemažai. Tai va, tokia pradžia. Jo, mes šiandien šiaip nepapasakom nieko, ką mes čia šiandien veiksim. Ajo. Labai kodėl mes čia atvykom? Jo, kodėl mes čia susirinkom visų pirma. Tai... Šiandien sekmadienio vakaras šiaip yra, jeigu ką. Pusė devynio. Gegužės pirmą dieną. Pusė devynio mes dar net neįsibėgėjom. Okay, ne, tai šiandien, vat, būtent todėl, OptiBeta lygos reikalai taip labai, labai šone. Sausai, trumpai, toks šone. Dar iš tikrųjų diskutavom, ar iš vis daryt kažkokią tą mini apžvalgą, ar nedaryt, ar tiesiog pereit prie Q&A, nes užderėjo klausimų, Benediktas paragino žmonės uždavinėt. Taip, už uždarų durų. Žinutė buvo išgirsta, tai tų klausimų tikrai prikarsėjo nemažai. Padavė klausimų, tai labai fainai, iš tikrųjų, klausytojai. Pagarba. Tai va, tai turbūt pradedam trumpai nuo OptiBeta lygos. Vėl turėjome dvigubą savaitę, kurioje 10 ir 11 turai.
Tai turbūt galima žvilgtelt į 10 turo rezultatus visų pirma. Džiugas 0-0 sužaidė su Gargždų Banga. Vilniaus Žalgiris 5-0 įveikė Jonavą. Marijampolė Sūduva 2-0 įveikė Šiaulius. Panevėžys 3-0 sutriuškino Riterius. Ir Kauno Žalgiris 1-3 pralaimėjo Kauno rajono Hegelman. Petkau, komentavai Žalgirį su Jonava? Taip. Patiko? Komentavau, nepatiko. Nenorėčiau daugiau, nekartočiau. Ne, nu labai sunku jau. Kai pirmo kėlinio vidury laukia rungtynių pabaigos, jau ganėtinai sunku. Jo, ten 3-0 labai greit buvo. Jo, jo, ten susirinko. Priskaldė greitai ir kažkaip taip, jeigu gal būtų nepraleidę ten taip greit, to pirmo įvarčio, nu gal dar būtų galėti. Grįžo Matuzas į vartus ir iš karto vėl įvarčio fiestą, nes jį buvo nu, nurimęs tais praleistais viškai. Bet Matuzas traukė ten galėti. Nu, ne, ir traukė, jo. Nu, čia natural, kai tave tiek puola, kažkiek tu turi ir ištraukti, ne, negalėjau ten jau visus susileisti. Bet esmė, kad grįžo, tai jis taip šlapiai, sakyčiau, 9 įvarčiai per 2 graičiai. Šitas man patiko dar vienas tas ukrainietis pulėjas jo navos, neatsimenu pavardės. Vasinas, jo. Geras, geras. Ne, tie ukrainiečiai, ką mes jau ir kalbėjom ankstesnėj tinklalaidai, tikrai pastiprino tą Jonavą, bet kol kas taškų kaip nėra, taip nėra. Mm. O Žalgiryje ir kuklis įvarti ir įvartį rezultatyvų Tadičių atliko, kur puikų perdavimą kairė koja, jeigu gerai atsimenu. Nes 10 turų, realiai, suprant, nu, kai kurios rungtynės patiems maišosi. Tai kairė koja, neklystų kuklis ir atliko Tadičių, o prieš tai galva įmušė po kampinio. O jūs kas nors... Galva kuklys, tai čia yra wow, man utopija kažkas. Bet apskritai, būtume kas nors pasakę, kad sužaidus 11 turų, man tas kuklys dalintųsi su dar keliais žaidėjais rezultatyviausio lygos žaidėjos poziciją. Nelabai ne ne. Realu atrodo. Su keturiais įvarčiais kuklys žengia viršūniais su Gyčiu Paulausku, Čereme, Saičičium, Tiuiku ir Armanavičium. Taip, ne, taip, rimtai visiškai. Ne kukliai taip. Ne kukliai, kuklys ne kukliai. Dar ką galima paminėti apie tas rungtynės, tai kad neveikė Jonavos šitą švieslentę keitimų. Ai, šitą gerai. Lentelių nebuvo. Jo, bet sakė, laukė, man atrodo, naują užsakė. Tai turėtų atvežti. Kaip su rankom rodė? Net nežinau. Lentelės gal kabėjo, kitas keičiant atvinės. Ne, ne, keitimų tą. Keitimų. Ai, keitimų sugedo. Ta tokia. Ir dar žaidė buvo PSU startę pirmą kartą. Grįžo, bet nustebino, kad pakeitė Mikoliūną, ne Mamičių. Tai taip, tai irgi šnekėjom su Vaidu šito Žalgirio. Tai sakė, turbūt pirmą kartą pernai, tai net nebuvo žaidęs dešiniam krašte iš vis. Nu, jis kėrė kojas dar buvo apie su, tai jam iš viso, ką jis ten krosė man įdomu. Bet čia turbūt kažkiek gal ir susiję, nes nu, Mikoliūno forma, tiesą sakant, nėra labai nu, ir, žinai, solidi pastaruoju metu. Rungtynės su Jonava gera proga gal ir tam apie su biškį pasilakstyt. Ne, tai Mamičius tose rungtynės ir du pernėms, tai jūs atliko. Tai nėra ten, nu, visai kaip ir sakyk, kaip ir aš prieš tai minėjau podcast'e, kad kaip ir jo žaidimo kokybė pastinių metų tikrai pagerėjus, tik tai ten, sakau, mes to kritiko tėlo perdami iš krašto. Nedaryk to, ko nemokė, atrodysi geresnis futbolininkas iš praeito pat labai. Aš tai sakiau per transliaciją, kad Mamičius yra šį sezoną labiausiai gyriamas ir labiausiai kritikuojamas žaidėjas vienu metu. Jo, bet... Labai ryškius momentai ten jo yra tos, nu, jo. Yra tie pakelimai tikrai tragiški dar, bet kita vertus jo perdamus iškiša. Tai yra ir nu, su tokiu žaidimu kituose tikrai pagrindė ir, nu, ne, man atrodo, turbūt instantė jau perėjo į pirmą vietą. Jo, tik tiek, kad aš tos rezultatus skaičius perdamus tokias rungtynėse kaip su Jonava, aš taip kaip užgrįna pinigą nelabai... Imčiau, pasimato viskas rungtynėse su Panevėžiu, Sūduva, Kauno Žalgiriu, kur pastato gerą gynybą, gerą komandą, gerai treniruota. Ir va ten jau pasimato, ką tu iš tikro gali. O dar geriau pasimato ir kur turi pasimatyti Europoje. Europoje, tai Europoje tai puikiausiai pasimatys. Legionieriai Europoje skirti būtent tų komandų ir ten geriausiai ir pasimato. Nes realiai po to vyksta dar čempionatas. Ir galima sakyti, iš dalies jų likimas netgi Europoje lemia ar kitais metais. Sakym. Ar jie tempia Europos lygį, nes jie tu statai, kad komanda turi praeiti kažkokią etapą ir legionierius netempia, o ten po to rugsėjį spalį nu, sumuša ten 4 įvarčius. Ir man didelis klausimas, ar tokį futbolinką reikia palikti komandoje. Toliau, jeigu jau... Užsiminėme apie Jonavą, kitam ture, 11 ture, 0-4 pralaimėjimas Hegelman, tai irgi kažką labai daug šnekėti nėra. Ko tik tai mačiau ir mum kilo klausimas, ir žmonėm kilo klausimas, kodėl po pelnyto įvarčio Hegelmanų Brazilas Aleksas Sauza verkė. Tai čia... Lukai, tu žinai gal?
Aš klausiau Knyzelio, labai šiaip puikiai dirba Hegelman komunikacija, greitai, operatyviai, paklausiau, pasakė savo nuomonę, tada dar oficialią nuomonę išsakė, turbūt paties žaidėjo paklausus, tai tiesiog džiaugiasi įvarčiu ir viskas. Aš kažkaip galvojau, kad ten gal nutiko kas nors šeimoje, ten kažkas tokio, žinai, nubūna tokių nedaug dievę dalykų. Bet tiesiog panašu šventė ir... Aš tai pridėt pantrinsiu dėl Hegelmanų, šiaip tikrai socialiniai medijai daug jų, daug turinio ir labai merginų, daug visko, tiek B komandos, matau, kad rungtynės rezultatus tiek pagrindinė, tai tikrai šaunuoliai. Ir dar ką pastebėsiu po mano komentaro dėl 1,2%, gal pas 5 komandas atsirado, pas Žalgirį, pas Riterius, pas Hegelmaną, pas Sūduvą, jau pas visus mirga 1,2%. Štai toks tu tada įsiai. Bet žinai, čia tas dalykas, nu, kur dar ankstoka gal buvo, nes visą laik ypatingai sporto klubai čia... vis tiek... Kad jau baigėsi. Ne, aš turiu omenį, sporto klubai vis tiek jie vėliau kažkaip, tarkim, Kauno Žalgiris, nu čia aišku, visos organizacijos politika buvo tokia, kad skatino tiesiog skirtos 1,2%, bet neišskiriant, kad skirkit mum. Tiesiog tiem, kam reikia. Su mintim, kad Ukraina ir panašiai. Nu gal, jo, aišku, šitie metai, aš tai mes savo Žaliai Baltas Vilnius, tai bet galiu pasakyti tiek, kiek aplinkos klausim, tai tas, kai ankstoka, kovo gale, kai klausiau daug kas, aš jau deklaravęs tvarkę, žinau, kad aš jau paskyręs. Tai tikrai nėra kovo galas ankstoka, nes atsidaro nuo kovo pirmos, yra dar iš ankstinė, tai dar anksčiau kai nu čia gal man, kur laukiu iki. Ne, tai tu laukiai, o šiandien pasienį dieną šiandien deklaravau. Tai jo, va, aš aną savaitę. Tai vat, ai, jūs tie, kur laukiai, tu bijo, tu skaičia. Ja, kur... skauda pas. Skauda, aš ir... Aš gal susilaikysiu nuo komentarų šią temą kol kas. Ką skauda ir ko neskauda. Jo, jo. Toliau, galim pereiti turbūt, nu, kad jau užsiminėm apie Žalgirį ir Jonavą, ir Jonavą Hegelmanus, tai galim tada paliesti ir Žalgirį Vilniaus. Įveikė Šiaulių komandą išvyko 1-0, bet vėl kaip bebūtų keista, žaisdami su Šiauliais, kurie atrodė jau tokioj kaip duobeliai, kur jau nelabai kas gaudavos ir nei tų išėjimų į atakas prieš kitus varžovus. Turėjo vargo Vilniaus Žalgiris ir ten, jeigu Romanovskis dar būtų įmušęs tą 11 metrų baudinį, tai, oi, nežinia, kuo ten būtų baigęs. Aš manau, kad, nežinau, Arūnas gal pasakys, bet jau iš video pieva buvo tragiškos kokybės ir aš žinau, kad, aš nekėjau su Vyruku, kuris dirba Šiauliuose, už tai atsakingas, jis sakė, tikrai, jis sako, dar reikia 2-3 savaičių saulės, nes dar minusas naktim būna, bet, nu, labai norėjo valdžia Žalgiris, oras geras, jau stadionė norėjo. Suprantamas, aišku, noras nu, bet yra. Kas iš esmės ir pasiteisino, taip, ne? Jeigu ten... pagal statistiką nemeluoja 1100 žiūrovų. Man ten kaip aiškino mažiau, apie 800 kažkur. Tai, žinai, šiek tiek buvo mėgstu. Šiauliuose žiūrovų? Taip. Tikrai iš tų kažkintų nebuvo. Manau, kad apie 700-800 buvo, gražiai atrodė, bet... Ne, bet aš ir nuotraukose mačiau, ta prasme, nuotraukose irgi mato, kad, tas matos, kad tikrai tas vidurys centras ten užsipildęs gana gausiai. Tai aš manau, kad žinai... Vakar Prienuose RKL finale buvo 600. Ok, grįžtam futbolą. Aš manau, kad pasiteisino tas noras žaisti savo pagrindiniam stadione, tik sakau, manau, kad ta pieva nu, išlygino šiek tiek jėgas ir ant šiudinos pievos praranda pranašumą to komandą, kuri geriau žaidžia. Tai aš irgi kalbėjau su futbolininkais ir netgi ir Šiaulių pripažino, kad nu, kaip ir ta aištė dar ta... Kaip aš pasakiau, rudeninė, nu, čia pavasarinė, bet būna rudeninė tokia, kaip jau nebuvo jinai minkšta, bet sako, tu žalės tankumo trūksta, ne visur jinai žalė. Tai iš vis net atrodė plotai tokie. Tokia plotelė, jo, taip, kai kur, jo, taip, nu, tai. O kur Arūnai blogiausia buvo danga, kurias įžaidės pats? Aš esu... Ant kokio dirvono? Ne, aš esu... Čia kaip iš Kazakstano išvažiavau ir vieną interviu daviau tokį ir labai ten paskui komentarai pasipylė man į Instagramą, privačiai rašė, net sako, kad tu čia užsidirbu pinigų, išvažiavai varin mūsų. Nes aš sakau, jūs tokiais biudžetais, ta prasme, ten buvo toks miestas, atirau, palauk, šlietuvių... Antanavičius dabar žaidžia, aš nežinau, ar pakeitė. Bet atirau daug, Antanavičius visi... Jo, tai yra ta, kur pagrindinis stadionas ir yra, kur dar kaip aikštė nebūna, kelios rungtynės ant dirbtinės. Tai tenais ir matmenys tie mažesni, bet ten pagrindinė esmė, kad gumos nėra ir aš interviu sulyginau su mano namų kilimu.
Ir reikėtų, ir esmė, ten, esmė, ten gali, nu, ten tie šipukai kaip yra, tai ir jie stovi, ta prasme, šipukais neįlenda į tą kelimėlį, ta prasme. Ten keliai, ten viskas dega keliai po rungtynių, tai aš ir noriu pasakiau, kad nu, neveltų ten tiek ir tų kryžminių būna toj šaly ir už tokius, tik tai už dėl dėlių pinigų ten ir važiuoja žaisti ant tokių dangų, nes jeigu būt geros aikštės, tu gal sutiktum už mažiau, bet kaip tu žinai, ant tokio, kaip sakiau, namų kilimo, aš kaip žaidžiu, ta prasme, dėl to aš ir prašau didelių pinigų. Ir logikos. Tai su tokiais biudžetais. Aš dar buvo dar, jeigu apie aikštės, esu, man atrodo, Aktobi, kaip žaidžiu. Neklystu, jo, jie žaidžia mokyklos stadione. Realiai su tokiais biudžetais, tuo metu dar didesni pinigai buvo. Aš jam sakydavau, ir ne vienoje komandoje, aš sakiau direktoriui, sakau, kam jūs imat, sakau, ar ten man nėra, sakau, ten kokį lygį. Ja, būna 5 aikštį, būdavo 8, gali pasimti, ir visi ima tuos 8. Ar senu, kažkas trauma, gaustas ateis, kas 6 ten, sakykime. Ir aš sakau, kam jūs imat, sakau, tuos mane, sakau, dar du, sakau, 2 lyginierių, neimgi tą aikštę pasistatysit. Ne, tai jeigu rezultato nebus, manęs kitais metais nebus. Ir va tas ratas toksai, jeigu nebus rezultato, o tai, kad 2 žaidėjų lyginierių nepaimk ir dirbtinį aikštį nusipirki. Tai dar su tribūnom turbūt gaunasi. Nu jos, kai tikėjo, kokia Hugo ten, kiek sakė, 200, tai 300 tūkstančių du žaidėjai pusę lemo tikrai gali. Tai dabar čia danga. Tai čia dabar, o dabar tada 20 žaidėjas tokią sumą gaudavo dabar. Nu jo. Jo, tai va. O apie Šiaulių kaip tokia danga, nu danga pavadinkime, jinai šiek tiek sulygina, nes kitas dalykas Šiauliai yra kovotojų, ir Mindaugas Čiapas visą laiką, ta prasme, pasibūna kova turi būti taip, kad ta kova tikrai ir buvo, ir kontrolė ten labai panaši. Aišku, tas įvartis 11 metrų baudinys būtų, sakykime, gal, nu, ar čia pavadinti, ar teisingesnis rezultatas jį būti mūšė, bet nu, būna, va, tos komandos kartais, paskui aptarsimą šiandien žiūrėjau, Riteris su Džiugu irgi, nu, kartais tos komandos su aukštesniu meistriškumu ir sakau, kaip sakau, aš kelios didesnės algos kartais sezono ilgoje distancijoje lemia tai, kad kai kurios varžybos išlenda tiesiog ant meistriškumo. Apie Šiaulius dar turbūt galima pasakyti apie Luką Paukštę, man tai čia vis tiek kosminis tas turbūt dalykas, per 10 turų 4 kartus šitą simbolinę vienuolikį. O ir labai fainai, kad rašo dabar kas kiek kartų. Jo, ne? Jo. Mhm. Jo, Lukas ir tikrai, ir anksčiau man buvo tekę girdėti, bet jam turko, gal sakykime, kaip čia pavadinti. Spenda Riteris buvo, ne? Jo, buvo. Tai paskolino Riteris. Jo, kaip Riteris, kad jam ten nu, nebuvo tiesiog vietos. Tai reikia stovėti ir vartininkams kartais tą vėliau atrandi komandą, kaip ir būna, pavyzdžiui, tas pats. Netgi Šetkus, tas, kur aukštam akmenį užmysi vėlai, bet reikia tik tiek išlaukti, tas pats Vincentas Šarkauskas irgi. Tai o čia grįžtame prie to, kad ko, kaip niekada Lietuvoje nebuvo, vartininkų mums netrūko. O dar, jeigu dar žiūrėti ir dar pagalvoju apie lygą, tai vartininkai džiugina, polimas liūdina. Ne, bet taip. Šiauliai 0-2 taip pat pralaimėjo ir Marijampolės Sūduvai. Sūduva savo ruoštų, atrodo, kyla iš duobės, lipa iš duobės, trečia pergalė iš eilės. Įveikė ne tik Šiaulius, bet paskutiniam ture išvyko į 1-0 įveikė ir Gargždų bangą. Tai toks vėl nežinau, bet atrodo, kad Moreiros efektas visai suveikė pakeitus trenerį. Marijampolės komando, aišku, grįžo ten dalis traumuotų žaidėjų, dar dalis jų grįž kažkada ateityje. Tai gal... Hamuličius mūšė vėl. Hamuličius, jo, pradėjo. Taigi, man atrodo, prie to laidoje mes kalbėjome, kad sakau, jeigu dvi apie Sūduvą šansų, man atrodo, sakau, jeigu dvi laimė. Taip, sakė, ir tu jau lieki nuo vienos pergalės su, ten, su tais Europos, tai va, kaip sakant, tie žodžiai ir įsipildė, dvi laimėjo ir 4 taškais nuo Eurozonos. Nu, aš sakiau, kad 3 taškai, bet nu. Tai ir kas kitas klausimas, Sūduvos kitas grajus yra su Riteriais. Tai jie artimiausia dabar, Riteriai turi 20, Sūduvos 16, apsiloši Riteris 1 taškas. Tai čia tokios panikos neturi būti. Eurozonos. Tai tas pas Vakono Žalgiris vėl tik tiek, kad tų lygių šansas šiemet, kai yra labai didžiulis,
Tai nu, labai realu, kad kažkas dar tų lygių ne vieną ir ne dvi turės, tai tas lystelėjimo galimybė sezono gale gali brangiau kainuoti. Bet realiai dvi pergalės per savaitę, kas dabar vyksta, dabar sen pakeičia iškiu, nu, kardinaliai situaciją. Nu taip, Kauno Žalgiris, tarkim, nebūtų laimėjęs prieš Panevėžį, dabar būtų su 9 taškais šalia bangos. Tai dabar jis jau yra šeštas, jau kaip ir viskas nais, bet būtų dalinęsis 8, 9 vietom. Tai galime ir perėti gal prie Kauno Žalgirio. Dar kas Sūduva, tai Šabė Uzmendi, aš grįžimą norėčiau išskirti. Trys rungtynės, nu, keturias dabar sužaidė iš eilės, trijose paskutinėse iš eilės atliko rezultatyvius perdavimus. Tai toks, kur atrodo žaidėjas, kuris va, ir prideda tos kūrybos kažkokios šiek tiek aštrumo, kurio sakėm, kad Sūduvai va, būtent ir trūksta. Tai iš tos pusės turbūt didelis laimėjimas Sūduvai, kad sugrįžo po traumos, kurį laiką gydėsi apskritai, net išvykęs iš Lietuvos, Uzmendi buvo, gydėsi Ispanijoje, nes ten rado kažkokią specialistą gerą. Apalauk, Mačarašvilio, kokia būklė? Mačarašvilio. Labai rimtai ten jis iškrito, ar ne? Žiogi, išnešė su neštuvais. Bet žaidė jau šiandien. A, jau žaidė? Prieš bangą žaidė, jo startiniais. Sakau, ten susitvarkė tie dalykai dėl traumų, tai viskas kaip ir... Aš išskirčiau jo rezultatyvų taip, su Šiauliais pasinė minutė, kur Hamulčiai teisingai po savim. Nes nu, dažnai būna tokioj pozicijoj, tokio vienas prieš vartininką atsiduri, aš teisingai su Šiauliais pasinė minutė, taip, įmušė Hamulčius, jo. Tai po savim atiduodi, dažnai smugiuoji, nes tu išėjai smugiavimo poziciją ir dažniausiai tas, kur bėga ir prašo perdavimus, dažnu atveju yra už nugaros. Ir čia reikia ir jausti, ir pasitikėti, kad perdavimas yra geriau negu smūgis. Bet jeigu tai pavyksta, dažniausiai tas už nugaros bėgantis turi žymiai geresnę poziciją, dažnai tuščius vartus būna. Jau atsidaręs, pavadinkime. Tai va tokie perdavimai yra... Jeigu jis būtų įmušęs, tai būtų tiesiog įvartis ir pataikė, nu, ten padėjomą turbūt mušė, pataikė kažkurį kampą. O tokie perdavimai yra žymiai vertingesni negu būtų smūgis ir įvartis. O, ir jo, Petkus jau norėjo pereiti, tai galim pereiti prie Kauno Žalgirio ir Hegelmanų 10 ture. 1-3 rungtynės baigėsi, Hegelmanų pergalė 2 įvarčiais. Palap, tu ir komentavai, ar ne? Taip, Kauno derbį komentavau. Jo, tokios įdomios ten tos emocijos buvo po rungtynių, tai šis buvo taip net sunkoka garasta kalbinti, gal net tokia mintis buvo, kad čia jau jis gali gal ir pasitraukti pats, nu, ta prasme, nes kaip ir nebūtų labai gal netikėta, bet nepasitraukė, kaip matom, ir po to pavyko pagaliau laimėt. Šiaip geras rungtynės. Ir kas smagiausia, kad jeigu būtų mušę tą baudinį, 3-2, laiko dar buvo apšiai ir būtų kitos rungtynės, bet va. Ten iš ir tų progų turėjo, ne vieną ir ne dvi. Ten, va, iš esmės tas again. Yra. Bet tai atrodo garastas, ar ne, ir pasakė interviu, kad net prie 0-3 realiai buvo galima išlyst tose rungtynėse ir šiaip, iškovot taškus. Ir šiaip vėl Kauno Žalgiriui turbūt nesiseka, ten pirmo minutėm Šermaro traumą, vėl turi perikiot visą išsidėstymą. Dėl Šermaro šiaip labai gaila, nes Achilas nuplyšo antras sezonas. Nu, ta prasme, antras šitam sezone Urbys Sūduvos nusiplėšė Achilą. Tai gerai, tai kiek laiko out? Po operacijos, kitą dieną iš karto operacija buvo atlikta, tai apie pusę metų. Ja, 7, nes ir Upstui buvo jo navoje nutrūkęs, man atrodo, sausio gale, tai jis neklyst rūpiutį ar rugsėjį jau po keitimo žengė. Tai dar tą pačią dieną, kaip tik kalbėjom, kad Vasuva iškrito visam sezonui ir kalbėjom, ar ieškos papildymo ar ne, tai dabar panašu, kad tikrai reikėtų dar vieno krašto gynėjo. Matai, su Šermaru tai dar kas yra, kad jisai universalus labai. Jisai nu, ir turi žaidė. Ir krašte žaist galėjo, ir centro gynėjų galėjo žaist. Tai toks, kaip sakyt, pakaišiojantis, padengiantis, sakykime, net kelias pozicijas, tai iš tos pusės. Bet jo, esmė, kad, ką Vatadas ir minėjo, kad nublemba velniškai ir nesisekė. Jeigu gerai atsimenu, 3 ar 4 kartai pataikiant į konstrukciją vartų, atiukas... Aišku, vėliau reabilitavosi įmuždamas įvartį, bet 11 metrų baudinio nerealizavo. Tuikas tiesa antrą baudinį mušė Lietuvoj. Pirmas buvo praeitam sezone prieš Nevėžį, neįmušė, dabar irgi neįmušė. Nu, tai trečiai mušė. Arba nebemuš. Arba nebemuš. Nu, bet šiaip Kauno Žalgiris patokia biškai per tuos pirmus turus žiūri, nu, po kažkokiu juodu debesiu.
rungtynės Gargžduose, kur tikrai nu, ne savo jėgom pralaimėjo. Tada lygiai taip pat rungtynės su Šiauliais, kur 0-0 baigės, nu, ten irgi ten kalnas užlipę ant vartų buvo, ten, nežinau kaip. Tas pas va dabar su Hegelmanais dar Figueiredo įvartis, copy-paste paimtas nuo Vilniaus Žalgirio kelimas ir lygiai taip pat toj pačiai vietoj atsimušė. Ir tiesa... Arūnas tą įvartį analizavo ir dar Petkus irgi ir pakartoja. Jo, nu nes tikrai nubėgė. Bet aš įsivaizduoju, kad čia turėtų ir trenerius labai suerzint. Mane, pavyzdžiui, irgi labai suerzino, nu kur tu matai lygiai tą patį, ką matai ankstesnėse rungtynėse. Bet tu nepagalvotum, kad gali vėl tokį patį gal, nors bet, ką Arūnas dar aiškino. Bet kažkiek tu turi būti tam pasiruošęs. Man vat, ką vienas draugas sakė apie tokius dalykus, kur žaidė futbolą, ne profesionalį, bet turbūt sutiks Arūnas, kad vadovėlinis kelimas yra kel taip, kad jeigu nieks neįkiš ir ant galvos, kad turi eiti vartų plotą kamuolys, kad taip. Ir lietai. Tai va čia vėl tiesiog, tas smūgis vėl nebuvo greitas, bet jis tiesiog vartininko pozicija. Ir prašau. Dabar pasakysiu kaip kitam turė, kad to neatsitiktų. Ką daryti kitai komandai? Iš karsto vietų vartininkų. Netgi tas pats Panevėžio Sarpaunas labai puikus kėlė ir prieš tai turė ir dabar su Kauno Žalgiriu irgi keliai ant 7 metrų ir vartininkas ten negali išeiti ir kita. Ką daryti? Kartais komandos naudoja, su Matės Lietuvoje esame, man atrodo, su kažkokia komanda, kur žaidžiau, irgi naudojom. Tai, ką darė Barcelona prieš turbūt, nežinau, 6-7 metus. Kai komanda žaidėjai atsistoja ne ant 16 metrų, o ant 22-23. Kas tada vyksta? Tada ta 7 metrų zona tampa neaktuali, nes tiesiog kol kamuolys skris, futbolininkai nespės nubėgti. Todėl keliama ant 13 metrų 14, o kur reikia galbūt dar reikia laimėti dvikovą, kad atšauktų ir tai padarytų. Bet, sakym, koks... Prieš tokį kelimą minusų čia nematau. Kitas dalykas, minusas yra vienintelis, ar komanda dažnai būna nervai, net laiko kažkurio futbolinko. Svarbu vienam futbolinko anksčiau neišbėgti. Pavyzdžiui, yra sutarme vienas žingsnis likus iki kamulio, visi vienu, nesvarbu, nes polėjas atsistoja nuošalį ir tu psichologiškai nori jį arčiau būti, bet supranti, kad jeigu arčiau būsi, tu nukirsi liniją. Tai va, jeigu psichologiškai komanda išlaiko, ypač tai aktualu ant galo, kaip psichologija krenta nu, nepasitikėjimas, paskutinėm minutėm, tu atsistoji ant 22 metrų, ir kas va bekeltų, jie nekels ant 7 metrų, nes tiesiog fiziškai futbolininkas nenubėgs. Ir kels ant 13 metrų, tai vienas iš variantų, kaip apsigino to, yra šis dalykas. O dar va kalbant apie tą patį, tas pačias rungtynės Kauno Žalgiris Gelmanai, jeigu prieš tai podcast'e minėjom, kad daugiausiai perdavimų iš krašto atlieka Upstas Klaudius. Čia dabar aktualiausia Panevėžių turėtų būti ne su Hegelmanu žaisti. Ne, o Panevėžių kelia Hegelmanai, tai Panevėžiai su Hegelmanais kaip žais, sakykim, Sarpongas kelia lygiai taip pat gerus tokius pat ir jau du turus šilės, man atrodo, mušą įvarčius po jo perdavimu. Taip, Panevėžį mušė ir Kaune. Ir lygiai taip pat Hegelmanai, dvi rungtynės šilės mušą po tokiu pat perdavimu. Tai mano pasiūlymas tokia ten 23 metrų. O žinot kokia... O Klaudijus Upstas vėl padarė perdavimą Saičiui, kur minėjom, kad pas Klaudijų didžiausias, daugiausiai perdavimų, tai va, nu, kaip ir ta statistika galim iš dalies ir va, remtis ir mūsų tos, va, sakykim, spėjimai dažnu atveju įsipildo. Bet nenustebino šitie Figueiredo įvarčiai. Rimanto Žvingilo sakė, yra, kai žaidė su italais kažkada rinktinė, yra mūšęs vienas žaidėjas du tokius per vienas rungtynės. Nepamenu, kuris žaidėjas, nes gimęs nebuvo, bet... Dar turbūt, ką galima paminėti iš tų Kauno derbio rungtynių, tai kad Gratas Sirgedas po mėnesio pertraukėlės maždaug grįžo į rikiuotę. Po keitimo žaidė, ne? Po keitimo, jo. Gerai su jie. Ir paskui, kitos Kauno Žalgirio rungtynės su Panevėžiu. Ir kaip aš rašiau ir komunikacijoje naudojau, kad pagaliau ilgai laukta ta pergalė, nes pavyzdžiui su Panevėžiu ir praėjusiam sezone nei karto Kauno Žalgiriui Panevėžio įveikti nepavyko, nei A lygoj, nei Taurėj. Šį sezoną tas pirmas mačas irgi Panevėžį baigėsi Panevėžio pergalę, tai šį kartą Kauno Žalgiris iškovojo tą pergalę. Pirmas Panevėžio pralaimėjimas, du praleisti įvarčiai, kai iki tol vos vienas per visą sezoną praleistas. Ir vėl scenarijus toks, kur nu šiaip žiūrint į Valdo Urbono komandas, kur tobulas scenarijus Panevėžiui. Pirmi įmušė gana. Gražus įvartas šie visai. Tai va, tausia rungtynėse, kaip Lukas sako, ir aš su kostimu buvau. Pirma, ką norėjau pažymėti,
teko stebėti rungtynės Kauno Žalgirio, kur mes stebime, nu, internetu transliacijas ir atrodo, kad stadionas ir nu, laukai. Toks man primena, kai va, Turkijoje būna tos stovyklos, ten va, laukuose tiesiog stadionas. Dabar, dabar jau bet... ten gražiau, dabar atrodo jau, kai sužaliavo viskas. Ja, ja, ja. Nu, jau... gražiau, bet tikrai mane maloniai nustebino, nes kai ateini į, į būtent tos vietos, kur nesimato, kas nėra buvęs, sakykime, ten yra pakankamai didelė tribūna. Viduj buvau, nu, viskas ir taurės išdėliotos, ir moderniai padaryta. Marškinėliai sukabinti. Marškinėliai, taurės. Ir krepšinio salė gera ten labai. Irgi. Taip, ir, ir, ir vipė buvau, ir pūras pakvietė, taip, kad ir ten stalas buvo. O ant stalo buvo kažko? Buvo, buvo, buvo. Buvo. Tai tu viską tikrai buvo, labai jo, gerai. Tikrai. Ir, tu klausiai, lyg būtum nebuvęs. Po to saulė šviečia, geras oras, ten atsisėdė, nu tikrai buvo, nu, pasakymą, malonu žiūrėti. Man ta prasme irgi iš to, ką matau, patinka Valdo Adamkaus stadionas ir jeigu jūs ten tą bulvių lauką grįšit vėl, tai ten net vizualiai tą tribūnėlę. Grįšim į Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadioną, jau kitose rungtynėse su Sūduva, gegužės 14 dieną. Tai, nu, analizės stadioną tai padariau, jo. analizės stadioną padariau, o... Taip reikalo, Arūnas reklamuoja čia dabar. Na, jo, man tikrai labai, labai, labai patiko. O rungtynių, taip, kas, kas kryto į akį rungtynių irgi, kadangi... Įdomiau, iš tikrųjų, gyvai, kaip žiūri rungtynės, daugiau pamatai negu per internetą, nes... Arūnai, žmonėm klausimas aktualus. Kai brolio sveikata, nes jo, pakeitė nes pirmam kelinį. Ai, kaip čia dabar, dabar, žinau, šiandien susitikė buvom, tai ten Kirkšnis, sako, pirmą kartą, pirmą minutę, pirmo prisilietimo prie kamulio gavo Kirkšnis, nu, biškį žemiau Kirkšnio, ten yra prisijungimai, tai bandė dar, galvojo, kaip būna, kaip rumo galinis, gal ten praeis, iššils, bet realiai pamatė, kad negali. Ir... Tai dar vis tiek daug, 23 minutės atžaidė. Tai, tai va tikėjo, kad, nu, jisai man atrodo, jisai dainavoja su, su, su lūžusiu antakiu, su, su skruostu sulaužytų dviejose vietose, dabar jie, man atrodo, pusę valandą žaisti, kaip praeitais metais, jo, kaip buvo okay. Skruostikulis lūžės, kur aš sakiau, nu, tai, sakau, tu ne apie tai galvok tokių metų, sakyti. ne dainavą trauk savo skruostą, gelbėt, nu tai... Dar, kiek, aš suprantu, sako, aš suprantu tau, sako, 18 būtų, bet tai jau metų, jau kokia dainava, sakau, tu skruostą galvok kaip savo. Kaip ten, sako, gauni per, per žandą atsukytą? Atsukytą, nu tai va čia panašus atvejs. Nežinau, čia gal galime įterpti ir vieną klausimą, iš tikrųjų, iš tų klausimų, kur labai daug turim apie Kauno Žalgirį, kad jau kalbam. Gabrielius Kapočius klausė, kaip manote, kada Kauno Žalgiris atsisveikins su Roku Garastu, bet čia dar turbūt iki tos pergalės klausė. Tikriausiai, nes paskelbim klausimus penktadienį, tai penktadienį turbūt parašė. Tai manau būtų, aš tai būčiau spėjęs, nu, jeigu nuo Panevežio būtų gavę, nu jau mėnesis be pergalių. Aš tai manau, kad pats būtų dalybos. Pasitraukęs, žinok. Būčiau spėjęs. Nes aš galvau, aš galvau, kad po Hegelman jau pasitraukęs. Ne, tiesiog emocinis fonas prastas labai. Ta prasme, jie būtų skau 8 vietoj po 11 turų. Nes čia, žinai, nu, su banga, čia vėl biškiai. Bangoj 15-mečiai aikštelį bėgioja. Aš mano rekomendacija treneriams nesitraukti. Niekur pačiam nereikia trauktis. Tegul nu, komanda visų pirma gal ten atleidžia. Atsiminkime, aš daugiau su Milos seniau skaičiau Fergusono knygą. Taigi... Buvo pasitėn toks momentas, kaip nuo vienų rungtynių priklausė ten kažkiek jam padirbus pradžioje. Nuo vienų rungtynių jis pats pripažino, sako, žinau, kad mane nu, atleidžia. Arba į laimim pasilieko, jeigu aš kelių trenerių knygą skaičiau, aš manau, kad tai Fergusono knyga. Ir jisai tas rungtynės jie laimėjo, pasiliko ir tapo legendiniu geriausiu treneriu. Tai kartais, sakykime, tos būna kiekvienam treneriui sunkių akimirkų, o mano patarimas treneriams, dėl ko nereikia išeiti, tai aš už tai, kad klubas ir kompensacijas mokėtų atleidęs. Čia finansinį dalyką, reikia galvoti, už ką duoną pirksim kitą dieną. Tai nereikia išeidinėti. Apie rungtynės, nutraukit, apie rungtynių, sakykime, ką pirmą kėlinį ir kuo skiriasi pirmas ir antras, galbūt iš taktinės pusės, neimkim to, kad Panevėžys įmušęs, nors prieš rungtynės, sakiau, būna atsitinka tokios rungtynės, kai komanda negali visą laiką po vieną arba nulį prasileisti, sakau, galbūt šiandien diena, bet pasirodo, ta ir diena ir buvo. Bet Kauno Žalgirio sudėtis, jeigu ten kas žiūrėjo, matė, paanalizavo, tai realiai jie pirmą kėlinį žaidė be polėjo.
Taip. Ja, polėjo visiškai nebuvo, tai buvo... Tam taktiniam išsidėstinime, kuris prieš rungtynes, tai iš kraštų buvo Sangarė su Sirgedu, Baliuli pradėjo... Baliuli kaip priekyje, bet jie ten keitėsi, jo, jie keitėsi, na, Dapkus arčiau... Palau, taip, teisingai, Dapkus arčiau... Atraminio labiau. Ir palau, Karolis, teisingai. Ir Karolis, taip. Ir Karolis, taip. Tai realiai polėjo nebuvo. Ir ką tai reiškia ir kodėl tai gerai, sakykime, ir kodėl tuo pačiu blogai. Gerai Panevėžio gynėjams, kurie gali tik tai dėmesį telkti į priekį esančius futbolininkus ir tu žinai, kad dažniausiai už galvos, nieks, nu, už nugaros nieks nekirtinės, bet Kauno Žalgirio net nebijoju taktinėse schemose buvo tai, kad bet kuris turi iš dalies kirsti už nugaros ir taip sukurti ir gynėjus traukti arčiau savo vartų ir tokio netikėtumo efektą, sakykime, kaip ten... kaip čia, melagingas devintukas, kaip čia dabar tas... Polsman, kaip, kaip, kaip gerą filmo pavadinimas. nu, toksai, kur žai, bet esmė principas tas, kad ir Sirgedas, ir na, ir aušino, tas pats Baliuli. Aušino devintukas. Jau. Jo, yra tokie futbolininkai, kur sako, tu man duoki kojas ir bėk atsidengti. Ir yra futbolininkai, kurie nemėgsta tiesiog dengti sezoną, nes žinai, kad ten dar pirmą reikia atsidengti, reikia, kad gynėjas suklystų, reiktų, kad dar perdavimą padarytų. Todėl tokių atsidengimų didelių už nugaros aš nelabai mačiau, nes sakau, tas principas yra tokie futbolininkai, tu man duok ir bėk atsidengti. O kitas sako, ne, tu man duok ir tu bėk atsidengti. Ir kai visi pradeda, tu man duok ir bėk atsidengti, gaunas toks ant vietos futbolas. Bet nepasakyčiau, kad momentų neturėjo, nepasakyčiau, kad nepatiko Kauno Žalgirio žaidimas. Ir ten kai kuriais atvejais, nu, tiesiog matys, kad nesiseka, ten iš metro, matro, Karolis Šilkaitis, kur atrodo, ten nereikia su galva patai, ten reikia tiesiog, kad tik kuprą atsimuštų tau ir 7 metrai, kiek ten 20 vartai iš metro, nu, ten tikimybė, kad tau neįkris, ar dar gynėjas gali pastumti į savo. Tai tikrai tas, o antram kelnį išleido Maiką, truputį tas visas pasikeitė ir dar pavadinkim to pačio ir Lino, sakykim, nu, nebuvimas turbūt ir įtakojo tai, kad rezultatas toks, koks ir buvo. Ir dėl Kauno Žalgirio, va, kaip prieš tai aš norėjau įsiterpti, ten jūs tris kartus temas pakeitėt, kol norėjau įsiterpti, nebekalbėjau. Nu, atsiprašau. Ne, nereikia, ramiai. tai Kauno Žalgirio, praeitais metais, aš sakyčiau, jie stovėjo per aukštai, su savo bendru žaidimu, tai šiais metais jie stovi šiandienai per žemai. Tai toksai, va, jie tada per aukštai dabar ir galbūt dėl to, kad praeitais metais buvo tokia per didelis fartas, šiais metais per didelė nesėkmė. Dar ką buvo... Tadas nebedalyvauja tiesiog podcast'e. Pasimės 10 minučių atsijungė. Dar ką buvo užsiminę apie trenerį, ar ne? Tai šiaip labai buvo tokia, sakyčiau, faina Kauno Žalgirio žaidėjų reakcija po to įvarčio. Kameroje, nu, bent jau iš santraukos to nesimato kamerose, bet kai Tiuikas įmušė tą jau pergalingą įvartį, realiai, nu, beveik visa komanda bėgo prie trenerio. Nu, čia toks turbūt ir šiaip emociškai stiprus momentas, toks palengvėjimas tuo pačiu, euforija kažkokia, bet... Nu, euforijos tai turbūt nėra čia laimėjus vienas rungtynes, nu, bet kad emocinis fonas keičiasi, tai čia paktas. Čia kaip Arūnas praeitas vaitas sakė, kad įtampa atsiranda kažkokia, nu, ne įtampa, gal spaudimas, pasikeimas savim, tai va šitoj vietoj permušė tai gal, kad ja, tai dabar turiu, su kitu turiu, pasikeimu. Aš turiu minti, žinai, euforiją, kad nu tas toks, kad nu pagaliau, žinai, nu tas... Tu vis tiek dirbi, ta prasme, jau... Nu, ir žinai, kad esi geras, nu, sezono, kad tu ne bangos lygiosi. Jo. Nes prieš tai tai buvo 8, 9, kaip ten, 7, 8 vieta dalinosi. Taip, būtų pralošę, dabar būtų su banga lygis, kad bet prieš, bangoji jau prieš tą 11 turą buvo Kauno Žalgiris 8, nes tiek pat taškų turėjo su banga, nuo bangos gavę tarpusavio, tai stovėjom 8. Taip, na, aišku, dabar ir džiugas. Pasinaudodamas progą noriu pasakyti Nagliui Miknevičiui, kurį kamerą. Nagli, mes aplenkiam Šiaulius. Aš tai labai džiaugiuosi, kai kyla Kauno Žalgiris ir Sūduva, nes mano lažyba su Budraičiu, kad nebus tai man. Ir tavo, jo, kad jie nebus. Ir aš tos pačios nuomonės, nebus jie. Kažką norėjau klaus, bet nebežinojau. Tai važiuom, kas dar liko iš rungtynių Šiauliai Džiugas? Jau virš pusvalanduko, tai reiktų judėti link Q&A. Jo. Ne, dar einam toliau. Tai man atrodo, kad tik liko Šiauliai Džiugas. Ne, nebuvo tokių rungtynių, buvo Riteriai Džiugas.
Liko dar sezone, liko dar. Oi, sorry, 18 turas, turėjau ir TV3 transliaciją. Okay. Jo, Riteriai, džiugas, nes džiugas banga, tiesą sakant, nematėm nei vienas, ten 0-0, tai nelabai ką turim pasakyti. Nu, pasidalėjo po tašką ir čia turbūt... Savo lygio komandos praeitį kartą sužaidė 3-3, ja. Sukrito, dabar sužaidė lygio. Blogas rezultatas tiek vieniem, tiek kitiem, žinai. Nu jo, krušansas to pasimt 3 ir gal liptenais nuo tos rizikingos linijos, bet manau, kad bus kovos ten dėl to relegationo. Arūnai, žiūrėjai Riterių su Džiugu, ar ne? Aš tuo metu komentavau, at, kaip tik ką tik futsalo čempionų lygos finalo ketvertą, tai neteko. Aš planavau apsilankyti stadione, bet apsilankiau Jeep Arena ir žiūrėjau rytą su Dzūkija. Aš žiūrėjau transliaciją, man šiaip dar prieš Jaro žiūrėjau šituos, susipažinkime su, kažkaip peržiūrėjau kitus, nu blemba, kažkaip pradžiai taip skeptiškai biškai žiūrėjau, bet dabar, kai žiūriu, tai blemba smagiai, va, tam, po Marijampolio Varnė, po kitus miestus, taip, tie trumpi siužetai, net sakyčiau, noris dar atrodo, ir ypatingai tie, kur intervai, nu kiek, 15 minučių, 20, bet ten, kur tie intervai su komandų vadovas, tai akivaizdžiai dar jų bus antra dalis, nes užduoda klausimą, kokia vizija, pasako, dar kažką, ačiū. Tokia, nu tikrai, kur su Vilma neturėjo intervas dar. Spoiler alert, Jaras jau su Kauno Žalgiriu nufilmavo. Su kuriuo žaidėjo. Aš šiandien galvau, koks žaidėjas, dabar kaunietis turėtų būti, nes tai Dapkus bet jis ne kaunietis. Ne kaunietis, bet Dapkus. O tai pas jūs kauniečių nėra? Yra. O tai kodėl neėmė? Tai Dapkus kaudėjau gyveno. Nu taip. Ne, turbūt, žinai. Ne, bet gerai išneka, ta ne, prasme. Ne, matai, turbūt vis tiek prisideda, ta prasme, ir rinktinės žaidėjas. Jo, rinktinės žaidėjas, plus komunikaciniai turbūt įgūdžiai, vis tiek Dapkus toks. Nu, taip, taip, aukštai baigės. O Mikelionis. Charizmatiškas ir šiaip gražus vyras. Ne, Mikelionis, aukštas ir gražus. Nu, keista, nes man tai tas ir patiko. Aišku, gal kai išneka mažesnių miestų, tai va, tarkim, Švetkauskas, va, Marijampolė, nu faina, kai neiti veina prie tos kiemus, aiškina, sako, va, prie šitų medžių, tarp šitų medžių pradėjo spardyti. Nu jo, šiaip biškai tada... Kitoks konceptas, jeigu ne kaunietis toks. Nu, gal nėra tų, vat, ne, nu, memories, tai, arba tai, kaip jūs pasakėt, kad ne kaunietis, nu visi kauniečių gal laiko. Nu, bet esmė taip, jis ne, šiaip iš Tauragės, bet jisai labai anksti išvažiavo į Kauną. Bet tai, nu, nėra lakstės ten tarp daugie būčių. Taip, bet šarmas visiems, vasku, kaip Švetkauskas šiandien. Nupjovė tą medį, kur vartai buvo. Nu, visai smagiai. Bet šiaip bendrai tikrai fainiai susižiūri man ir tas montažas viskas, tai šaunuolis, Jarai, mačiau, keliauju dabar, tai vienas žodžiu, šaunuolis. Mus buvo ir pradedam kažkaip gerai, ne? Aš ir prieš tai 11 plus 1 sakiau, kad gerai. Atskaičiam šiek nuomonę apie tuos, kur geriau aš yra, pradedam. Ne, apie 11 plus 1 Jaro irgi sakiau, kad jeigu tai būtų kaši, tai būtų topas toks formatas, ką padarė su futbolu. Jeigu tai būtų krepšinio rinktinės gyvenimas iš vidaus ir panašiai. Ką pabaigiam apie pasunkinęs, turbūt. Jo, paskutinės Riteriai Džiugas. Prisipažinsiu, kad mačiau iki turbūt 65 minutės. Ir galiu pasakyti, kad ši savaitė, nu, jeigu žiūri dabar, tai praeitą savaitę Riterių, kur, nu, mes dar Panevėžio su Riteriais truputį mažiau irgi tenais, kur Panevėžys. O, teisingai, nepalėtės. Jo, palėtės, tai grįžtam nuo pirmų. Jo, tai, gal matau. Panevėžys Riteriai, tai ten turbūt buvo Panevėžio geriausios rungtynės šį sezoną visom prasmėm, o kai komanda žaidžia, tai yra Panevėžys geriausias rungtynės šį sezoną, priešininkų komanda, koks ten be pavadinimas bebūtų, greičiausiai tai bus vienas blogesnių rungtynių. Ne, ten tose rungtynėse irgi, ne visas įžiūrėjau, bet kaip Riterius volavo Panevėžys, ta prasme, vis, ir vėl čia tie patys kontrastai, kur tu matai, kaip Riteriai prieš Hegelmanus pirmam kelinį volavo, tada tu matai, kaip Riteriai realiai prieš Kauno Žalgirį, nu, iš esmės nepažaidė, ir dabar prieš Panevėžį irgi, nu, labai prastos Riterių rungtynės. Aišku, čia visi nuopelnai ir Panevėžiui, kur tai čia Panevėžiui maksimaliai gerai. Jo. Ir trys įvarčiai, čia ne vienas nulis, vėl ant nulio, realiai ten momentų Riterių turbūt ir nelabai ten buvo. Taip, kad tos rungtynės į vieną kasą. Ir to pačiu lentelės svarba. Irgi tie trys. Irgi ten, ypač pradžioj, kur tu realiai galvoji, kad jie bus pagrindiniai konkurentai, kaip Kauno Žalgiris, Hegelmanai, Riteriai, kur mes kaip ir prognozavom, sakykim, kaip ir futbolininkai. Ne, nu, vis tiek mes nežinojom, ką sudėlioti, kaip, bet ir futbolininkai tą patį galvoja. Jie iš principo panašiai galvoja, ką ir nu, galvoja, tu galvoji tą psichologiją vis tiek, kad tai yra pagrindiniai konkurentai. Taip, kad šios rungtynės jo, taip, ir antros rungtynės Riterių buvo praeitą savaitę.
Riterį džiugas 3-0. Tai kas, sakykime, to savaitės toks pozityvas Riterių, tai va tik tai skaičiai 2-3-0, nes realiai žaidimas su džiugu... Tai džiugas turėjo dvi nerealias progas ir wow. Ir daugiau... Būtų kitos rungtynės būtų pirmam kelni, tai pradžioje Eduardo, kur apsivarė vartininką... Ten tragedija. Tragedija, jo, ir... Tušius vartus. Ir gynėjas stovi. Ir kas įdomiausia, ir po to dar Roko Krušnausko lygiai toks pat momentas, kur gal gynėjas atmušė... Principas tas, kad abudu momentus ne į gynėją pataikė, kaip gynėjas, vartininkas gynėjas, sakykime, o abudu kartai buvo nepataikyta tiesiog į vartus, į vartų plotą. Tai sakau, Krušinauska dar išėdinėje toks vienu metu. Ne, taip, bet būna, kad vartininkas ištraukė, tiesiog vartus nepataikė. Eduardo, apsivarėjau, armą pasiguldė, čia gynėjas, tai muški kairį kampą paredengsi. Nesmėjai, kurį mušti, tiesiog reikia į vartų plotą į 7 metrus, ten 20 centimetrų pataikyt. Tai... Ir būtų kitos rungtynės, nes realiai, tada ir gavo atgal jie į vartį. Abejos rungtynės, Riterių pagal žaidimo prasme labai silpnos. Ir nesimatė nei ten Brisolų, nei apskritai atakos tokios kaip ir nesimatė. Vėl tas, kaip prieš tai minėjau, kartais tas meistriškumas, tos kelios didesnės algos, kur ant ko klubas ir tikisi. Ir realiai tas rungtynės taip ir ištraukė. Galo nemačiau, mačiau ir įmušė ir Paulauskas, ir dar buvo įvarčių. Taip kad... Paulauskas juda toliau. Jo, ir Belanogas, kur, man atrodo... Pavyzdžiui, atidavė du perdavimus, taip jau sumėluoti, ir buvo pakeistas. Taip, kad tas rezultatas džiugina, čia maksimumas, kad turbūt jie galėjo išspausti iš tų tokio žaidimo tą savaitę. Ir dar vieną tokią savaitę ir bus septinti. Jo, ir kitas dalykas, vėl paskui bus ten apie tvarkaraštį. Ir tikrai tų rungtynių labai daug ir visi jau ir futbolininkų dalis, kaip ir girdžiu, kad, sakykime, ten 3-4 dienos nespėjai treniruotis, tik tai žaisti. Ir tai dar taurė dabar įlys kitą savaitę, vėl dvigubą savaitę. Jo, tai va man keistama. Žaidžia savaitgalį taurė. Bus klausimas, nesiplėsiu apie šitą, atsakysiu apie tvarkaraštį. Ir tada bus dar viena dvigubą savaitę kažkada prieš pat rinktinių langą. Tai realiai dvigubos savaitės vos neliko, nes ir tada 20... Ne, tu čia dvigubo iki šiol buvo pilna. Jo, bet supranti, gaunas, kad šita dvigubo, kita dvigubo, tada viena normali, vėl dvigubo ir dar bus prieš pat rinktinių langą vėl taurės etapas. 26.4. berods yra. Tvarkarą aš tiem žvelgsim kūniai. Jo, dar trumpai turbūt užsiminėjai apie taurę, ar ne? Tai galima pažiūrėti. Nešnekėjom apie poras, ar ne? Tai vat nešnekėjom, tai galima turbūt. Aš gal tada greit prizą žmogui, nes vienintelis atspėjęs 3-0 komentaruose buvo Matas, tiesiog Matas. Tai Matai, parašyk mum ir gausi tą podcastą Sistek Džemperį. Vienas lieka mum. Tai palauk, tai kodėl jūs dviese džiaugiatės, jeigu vienas jums lieka? Nes pasidalins. Ar pusė, nes mes ir norim, tai kaip karpysim rankovės. Tu nebuvai iš. Man oranžinį žadėjo. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tau oranžinį, gerai, parašysim. Tai tu rūkiai, kai žaisi už rinktinę jau. Tai parašyk, Matai, mum apie Facebooką žinutę susieksim. Ir dar, jo, trunkas prizo atidavimas, dar Faustui netidavė. Sunku susiderinti, kuris jūs reikia. Jo, tai trumpai dar galim paliest taurę, antro etapo burtai ištraukti, pasijungia ir OptiBeta lygos komandos ir iš karto jau šitam etape dvi lygos komandos kris lauk, nes dvi poros sudarytos būtent iš OptiBeta lygos komandų, Riteriai su Šiauliais ir Vilniaus Žalgiris su Džiugu. Patiko man Jaro reakcija traukiant burtus, Vilniaus Žalgiris ir Džiugu. Ir juokiasi. Bet tai būtų jokingiau, jeigu telčiuose būtų žaidę. Tada būtų iš viso. Okay. Visus haugiam. Aišku, iš Žalgirio fanų tai tokį girdėjau, kad, plema, taip tauriai norėtųsi kažko kitokio varžovo. Egzotikos. Egzotikos, kaip Bartas, iškritos veikina. Ir šiaip, būtų smagiau tiems mažiems klubams gauti pažaisti su Žalgiriu, žinai, namie kažkur. Bet ten koks pirmos lygos klubas, ar ten OptiBeta lygos klubas, kuris ten gal bando slysti, tai gerai, kai, žinai, krenta tos komandos tarpusai kažkas, kaip Hegelmanai pernai, kas pretenduoja į Europą, sakykime, ir, abejoja savo galimybėmis laimėti čempionate, tai čia taurė yra... Tai aš ką ir kalbėjau jau ankstesniai tinklalaidai, kad kai šiemet tiek kovojančių dėl tos keturių tų vietų,
tai taurę gali įgauti tai vėl. Visos rankos, tokie paimki Britterį, ne, va, ant ketvirtos, penktos vietos ir lieka ketvirti ir taurę laimi, nežinau, koks Šiauliai kokie. Tai va, tarpusavį žais dabar tauriai. Bet tokie taurės koncepto, kur gynyba, va, pratesimas baudiniai. Nu ir viskas, tu ketvirtas ir tu kaip Gargždai, va, su tuo sudegusi biletu ir... Kodėl mes? Tai čia žinai, kaip Stumbras kažką irgi sudegino kažkada, kai laimėjo prieš Vilniaus Žalgirį. Jiegi ten buvo 6 ar 7 Stumbras tada. Tikrai nebuvo lyderiaujanti komanda. Ir tik nepamenu ką, kas ten ketvirta, ar ne Jonava kokia buvo gal tada ketvirta? Sunku pasakyti, neatsimenu. Jo, čia tas sezonas, kai Žalgiris prapylė auksą, tai Jonava, man atrodo, ten ketvirta buvo. Nu, jeigu ir ne taip, tai pataisys tave kas nors komentaruose tikrai. Tai, bet aš biškai kad... buvau išsijungęs... Nes, gerai, kad vėl Arūnai neapsimėti. 21 valanda 20 minučių Arūnas. Jau aš įsijungiu. Ne, sakau, kai Žalgiris pralašė Stumbrui taurės finalę, o Stumbras tuo metu buvo 6 ar 7 vieta. Ketvirta vieta buvo Banga. Ne, čia buvo kaip Panevėžys laimėjo taurę. Dar seniau. Čia dar tu žaidi. Čia dar tu futbolo žaidi. Taip, palauk, viskas per traukėlę, reklama ir grįšim su klausimais. Važiuojam, ar ne? Tai pradedam savo Q&A epizodo dalį. Šį kartą kiek pakeitėm formatą ir suplakėm viską į vieną, tai turbūt gausis šiek tiek ilgesnis epizodas, bet taip jau vyksta. Tai pradedam nuo pirmo klausimo. Vidmantas Birkavičius klausia ir pats atsako į savo klausimą ir mes jam galim atsakyti. Klausimas skamba taip. Sveiki. Sveikas. Labas. Labą dieną. Nežinau, kas aš toks. Klausia, kiek procentų komandos biudžeto turėtų sudaryti savivaldybę? Ką jūs manat, aš turiu tokią nuomonę. Tai šauk. Pem. Turėtų pem, tie pavyzdžiai, kas čia Gargždai Šiauliai turi, kad pem duoda savivaldybę, bet pem surinkit patys, kad nebūtų gyvenimas iš savivaldybės, kad klubai patys krūtėtų. Man šiaip atrodo, kad... Ir tada motyvacija, kuo pats daugiau surinksit, tu sakysi, žiūrėk, aš pusę lemo surinku, bet jūs mums... Taip, aš manau, kiek surinki iš visų rėmėjų, tiek pat turi duoti savivaldybę tiesiog ir viskas. Taip, taip. Tai Žalgiris Vilniaus šiuo metu tada turėtų kokie 400 tūkstančių biudžeto. Kas, Vilniaus Žalgiris? Nu. O kodėl tu tai manai? Iš rėmėjų nėra daug pasiūsti. Ne, iš rėmėjų, UEFA irgi skaičiuojama, kaip uždirbami pinigai. Ai, nu taip, nu aš komercinę tą prasme žiūriu, bet tai gerai. Bet, nu, ne, bet UEFA yra uždirbami, nes tu laimi pinigus, tai yra priziniai tiesiog skiriami UEFA. Dėl to... Gerai, milijonas. Gerai, bet UEFA tuos pinigus klubui sugeneruoja realiai savivaldybė. Taip, nes jeigu ne, savivaldybė neduotų lemą... Jie atmuša. Pavadinkim. Nu kaip, neatmuša? Ne, nu, tai jeigu tu, jų biudžetas 2,7, iš kurių lemas yra savivaldybės, tai ne? Nieko tu neatmuši savivaldybį, nes tu iš Europos 1,8 gauni, o tavo biudžetas yra 2,7, nu tai esi short. Nieko jie neatmuša. Gerai sako, Benis, ta prasme, be to limono, limono gerai skamba, savivaldybės, lemo, jie negautų tų Europos. Na. Ne, tai ir tie pinigai vakarė kėdės. Oi, gerai pradėjom. Nu, yra tiesa. Nori tu daiktų, neduodamas pinigų? Nu, taip. Ne, bet šiaip aš irgi visi. Aš šiaip irgi turbūt šitą pritarčiau. Iškirpsim ir įdėsim šitą. Pritarčiau šitai idėjai, kad pam ant pam. Nors turbūt būtų ir kitų nuomonių, kad aš esu girdėjęs šiaip nemažai nuomonių, kad apskritai savivaldybės neturėtų remti klubų. Aš tai nesutinku. Ne, aš ta prasme irgi nesutinku. Aš nesu argumentus išgirdžiu. Bet irgi, ką esam kalbėję apie tą visą bendruomenį ir apie tą visą įtraukimą. Jeigu tu neįtrauki visiškai pažiūrėjus bendruomenės ir pas tai neina žiūrėti nieks rungtynių ir tipo nieks nėra šventės miestui, tai tada tikrai neturi duoti salybę pinigų. Kam, aš manau, neturi duoti, o turi klausti, kodėl neina žmonės ir ar atliekama viskas, kad eitų ne žmonės ir šis laikais tokie, kad neužtenka, kad yra futbolas taip, aš ar krepšinis kažkur. Turiu meni, kad jeigu salybė duoda pinigų, tai klubas turi padaryti produktą miestui. Ir miesto žmonėms. Tai čia yra ir socialinis ir reiškinys. Nu, socialinis reiškinys, kur įtraukime bendruomenę, yra ką... Na, tai daro tą klubai. Mes su Kauno Žalgiriu irgi darom ten su mokyklom projektai. Tai taip, nu tai... Ta prasme, čia yra dalis to, bet aišku, visų pirma, tai turėtų būti rungtynių metu irgi šventė kažkokia. Tai Romai sakydavo duonos ir pramogų, nu tai pramogų irgi... Kai kur bet duonos nebūna, vat, ne visur pardavinėja... Skystintą duoną. Bet vipuose būna daug kur duonos. Ne visus vipai leidžia, ne visi vipai eina.
Gerai, toliau. Matas Kalėda klausia, kaip manote, ar bus toks žaidėjas, kuris per sezoną lygoje tose pačiose rungtynėse įmuš ir į savus, ir į priešininkų vartus? Įdomu, įtraukiam į mūsų tą, kur įsivyna, ir aš sakau, kad nebus. O kada Lukai surašys jau? Aš jau vakar galvau, kad aš įsijungsiu kažką dar įsivyniesi, vis galvau, o įdomu, kaip, kas spėjo, kas penkis pirmas įmuš, ai galvau, atsiesiu. Dar yra laiko, dar o yra buvęs. Net, tai man įdomu, bet aš nespamenu, kas sakė. Yra buvęs toks žaidėjas apskritai istorija, kuris įsimušė ir į savo vartus. Ne, pasaulyje tai yra buvęs, aš žinau, apie Lietuvą. Aš manau, apie bendro istoriją yra rastumėm. Tuose pačiuose faktas. Net per kelis jo, bet čia retas atvejis, todėl aš statyčiau, kad nebus. Bet tai klausė, ne ar bus, ar nebus, o klausia. Nu jo, ar bus tiesiog žaidėjas. Aš manau, kad nebus. Aš galvau apie žaidėjus kažkodėl. Nu tai jeigu šitai traukiam į tą savo spėlionę, aš sakau, kad bus. Aš manau, kad irgi bus čia Jonavos, pavyzdžiui, bet kuris gynėjas Martorelis. Gali... Martorelis. Sezoną gale. Nekiek gavo diskvalą. Na? Penkis grajus. Penkis grajus, tai todėl šiandien žaidė už B komandą Jonavos. Tai paklausė man, pamatė, kad gal tos išvažiavo. Ne, už B komandą. Už B komandą šiandien žaidė su dar keliais ten legionieriais. Ir išsiskiria? Įrašą galėsim pažiūrėti. Važiuojam toliau, Vakaris klausia, ar gan perspektyviems užsieniečiams A lyga yra tinkama lyga parodyti save? Manau, kad tie pavyzdžiai, kuriuos turėjom čia per tuos kelis pastaruosius metus, tas pats Oskaras iš Riterių, Mofis, Figueredo iš Kauno Žalgirio, jauni žaidėjai atvažiavę pasirodė, paėmė ir išvažiavo. Tai čia va kaip tik turėjom ir dar vieną klausimą, ar įmanoma iš A lygos išvažiuoti tiesiai į top 10 Europos čempionatus. Tai galim... Ten, tai labai, dabar pradėkime nuo to pirmo, nes ten labai aiškis įsakymas. Tikrai įmanoma ir kai kurie... Atsiprašau. Sakym, neįvertina, nu, iš tos kritinės pusės ten, kad viskas yra blogai. Aš pasakysiu tiesiog, ką mes, kokias šalis lenkiam, sakykim, iš dalies. Mes 30 vietoje esam klubų reitingi ir ten Bosnija, Šiaurės Airija, Albanija, Farera, Andora, Velsa, Islandai, Grūzija, Gibraltaras, Luksemburgas, Jotkalnyje, Šiaurės, Makedonija, Baltarusija, San Marino, Lichtensteinas. Tai, nu, tas visas, sakykim, mes lenkiame ir nėra čia tai blogai, sakykime, ir netgi pavyzdžiai tie patys rodo, kad pakankamai netgi tas pačias geras, galbūt ten ne visada pirmas lygas, bet kartais ir tas jaunimo komandas, nu, futbolininkai išvažiuoja ir sekama visos, dabar yra tokios tos platformos, tų, sakykime, ir nesvarbu, kur žaidė Armenijoje, va, ten, Lietuvoje, Bosnijoje, tave tikrai puikiai, kam reikia tą seką, jeigu tavo ten, sakykime, darėsi jaunesnis, taip, atakuojantiems žaidėjams yra žymiai lengviau išvažiuoti, čia yra faktas, nes paprašiau pažiūrėti rezultatyvus įvarčius. Ir žaist šiais laikais ten nereikia, kaip anksčiau būdavo prieš 20 metų, ten kasėtė nusinti į klubą, tas klubas pažiūri, sako, ačiū, mum netinki. Ir ties tuo užsidarė, sakykim, tas klubas, o apie šalį aš jau nebekalbu. Kiek tu kasėčių nusinti, tiek atsakymų gavai. O dabar, nu, tai ką nori, galim pažiūrėti į instatą, įti, aš bet kurį Bosnijos futbolininką galiu pažiūrėti jo momentus, galiu procentą perdavimų, procentą dvikovų, nu, tai imkim tą patį gyti, sakykim, kur procentų dvikovų, tiesiog galiu aš įvesti rodiklius, kas geriau, man reikia polėjo žaidžiančio galvą, aš įvedu, sakykim, polėjas galvą, toks procentais, tokie kriterijai, ir iš mes septynius panašius apie, pavyzdžiui, imkim tą gyti Pulauską, nu, ir paskui pažiūri individualiai, kokias tas dvikovas laimėn, kiek jos sunkios, ir sakau, nu, šitas žiūrėk visai neblogas, kur jis žaidžia ten, Bosnijoje, Lietuvoje. Davai paklausim, kiek kainuoja ir pabandom pasviesti arba su agentu susisiekti. Nu, tai sakau, čia anksčiau kasėtė siuntinėdavo, dabar tu tik žais. Esi siuntas kam nors. Ne, čia klubai siuntinėdavo iš tikrųjų, bet tu įrašydavo kasėtės, tai, nu, tai anksčiau tų kasėčių dar aš turiu ir kasėčių iš tikrųjų, tų kažkaip geresnių rungtynių, tų senų yra kasėtės, sakykim. Okay. Galia sezoną pasidarė kokias 2-3 kasėtės, anksčiau kasėtės jau būdavo. Tai gerai, tai top 10 čempionatus. Kas yra dar top 10 iš tų? Top 10 pagal yra reitingą. Pagal reitingą, taip, Anglija, Olandija. Tai pas pirmos, jo, kas gale ten, 10, 9, 8. 9 yra Serbija ir Graikija, Austrija, Serbija, Graikija. O gerai, nuo 6, nuo 5. Italija, Portugalija,
Išėlės, tai Anglija, Spanija. Olandija, Prancūzija, čia kukščio reitingas. Čia yra... ne, čia klubų, apie moter... klubų. Čia Eurovizija. Moterų rankinio atsidė. Ne, tai čia klubų. Klubų asociacijų lygų, jo. Tai pagal tai, kaip pasirodės tuose. Tai jeigu tenai septinta Portugalija, Austrija, Serbija, Graikija, Danija, nu Šveicarija, Norvegija, Škotija. Nu, tai tas apatinės, tai įmanoma, turbūt. Jo, tai... Ne, tai... Ką Lukas ir minėjo, tos pavyzdžius čia kelis. Nu, pas mane kažkoks kitas. Anglija, ne, Ispanija, jo, Italija, Vokietija, Prancūzija, Portugalija, Olandija, Austrija, Škotija, nu, Rusija, viso gero. Čia va, yra realesnis. Čia yra, nes jo, pagal šitą šiandien straipsnį skaičiau, kad jeigu rusus iškikins, o jos iškikins, kaip keisis visas seeded and seeded ir panašiai. Nes Ukraina yra 12, tai kaip ir galėtų permesti ukrainiečius 10 vietą vietų rusų. Nežiu, Karūnai, čia... Ta pati atsidarės, tik pas tave kažkodėl Olandai antroji vietoje. Ok, va taip ir veikia. Bet mes suprantame, per kokias šalės vyksta kalba. Vienas žodžiu, penketukas, nes aš sakau, kai Olandija antroji vietoje. Ne, aš pats nustebau. Anglija, Ispanija, Italija, Vokietija, Prancūzija, manau, be šansų yra. Tiesiogiai turbūt kaip be šansų. Ai, čia atsiprašau, čia yra šių metų 21-22, tik tai nebendras. Džiugu. Tai irgi nėra blogai. Portugalija šešta irgi, sunkiai. Nu ir tada Olandija, Austrija, Škotija ir fuck Russia, imkim Ukrainą. Manau, nu, tai Ukraina važiavo. Ukraina važiavo, Romanovskis važiavo, Kazlauskas. Tai čia Džiau išvažiavo dabar. Serbija. Jo, matėte, Serbija turbūt gal irgi būtų. Tai į Serbiją tas pats irgi Romanovskis savo laiku išvažiavo, Lasickas į Serbiją išvažiavo. Bet Lasickas pirmai Lenkiją išvažiavo. Ne. Pirma Lasickas į Zemuną išvažiavo, tada į Lenkiją ir tada... Aš pasakysiu, bet į Zemuną įskolino. Nu, ai, nu jo. Aš pasakysiu taip, truputį kitaip. Čia klausė apie top 10. Taip. Aš sakyčiau, yra, va, kur top 5-6 tuos pagrindinės šalis, o po to nuo 6-7 vietos iki kažkur 20-os, va būtent, iki 20-os, tai klausimas, kuri šalis yra geresnė, nes, pavyzdžiui, Kroatija, Danija, Norvegija stovi 17-18 ir aukščiau stovi už jas, pavyzdžiui, Ukraina, Serbija, kur lietuviai žaidžia, sakykime, mes irgi džiaugtumėmės labai stipriai, jeigu būtų ir Norvegijoje, ir Danija aukščiausios čempionatos, kas spalvio atveju, sakykime, į Ukrainą netgi, sakyčiau, lengviau yra išvažiuoti negu į Daniją ar Norvegijos aukščiausias lygas. Tai nuo 7 vietos iki 20 yra klausimas, kuri šalis apskritai. Nu, tai geriau. Va, tai iš esmės tai pasidžiaugiam, kad jis išvažiuoja. 13 yra Belgija, kurioje mes turim du žaidėjus ir vienas yra startinės sudėties žaidėjas. Tarp kitko noriu pasidžiaugti, nes šiandien jau sėdėjo ant suolo. Pagaliau. Vėl labai ilgai kažkaip buvo dingęs. Nuimtas. Ir keista, nes pradžioji pirmas berods 4 sunkinės registravo ir dar žaisai neklysiu kažkiek davė. Bet jis neturėjo ten pasikatos problemų. Ne, viskas ten gerai. Ten tiesiog mes turbūt reikėjo... buvo grįžęs. Reikėjo įrodinėti ten. Aš jam brūkštelėjau irgi vieną kartą, sako, dirbu. Dirbu ir kovoju. Tai vien žodžiu, tai 13 vieta, va, Belgija. O dabar Šatkus Bundeslygoje trečioje, ne, pasirašė. Jo. Nes buvo gandų, kad jis irgi į Belgiją gali nutūpti, bet va, tenai jis nusėdo. Tai va, gerai, Arūnas sako, jo, viskas, kas ten, va, 7-20 yra pilnai įmanoma. Ir tai gal yra tas kvalifikavimas dviejopas Lietuvoje, tai arba jeigu ketvirtuko komandoje, kiek yra realu tau išvažiuoti dešimtuką, jeigu tu žaidi Europoje, jeigu tu nežaidi Europoje. Ne, tai čia šitas labai svarbus. Game changer. Groja. Groja ir dar groja amžius futbolininko. Ir kaip minėjau, su atakuojančiam sezone daug įmušus įvarčių, kas buvo Naurio atveju. Kiek agentai groja, vat įdomu dar. Kiek agentai groja? Irgi groja. Jie groja, bet aš vėl sakau, agentai galbūt, vėl aš visą laiką, kaip sakykime, suverčiu viską ant futbolininko, nes jeigu tu įmuši 3 ir sakai, o dabar agentė, tu išvežk mane. O yra kur, sakykime, netgi siūlo, nu, kaip čia pavadinti, šoniniai agentai, kurie neturi sutarties, bet kartais futbolininkas nukreipė pas tą agentą, kuris, su kuriuo turi pasirašęs. Bet geriausiai aš rekomenduoju futbolininkam, jeigu yra galimybė duoti autorizacijas, tai yra dirbti su keliais agentais. Kaip, pavyzdžiui, duodė autorizaciją į Belgiją, duodė autorizaciją kitam agentui, pavyzdžiui, Ukrainą, kitam į Šveicariją. Ir kiekvienas turi savo regioną, iš kur tau siūlo pasiūlymus. Nes kaip vienas agentas, kas dažniausiai jaunesnius ir pritraukia, nes jie neturi tiek pasiūlymų, ir tas vienas agentas ten užbūrė dar su tėvais. Sako, žiūrėk, čia viskas gerai bus, klausimas, kiek gerai. Ir
nuo to vieno agento priklauso ir tas kitas agentas, kuris ateis pasiūlys, sakys, susitark su mano agentu ir ten ne visą laiką visiems pavyksta susitarti, nes kiekvienas savo interesus turi. Todėl agentai dabar, sakykime, seka, žiūri ir vėl, nu, neiškasėčiau, viskas yra atvirame internete ir aš ne, ir per Facebook'us, Instagram'us, kokių tik ten tik nėra tų istorijų, sakykime, aš tikrai ir futbolininkai atsiunčia tuos kontraktus patikrinti, dažnai, nu, kiekvienas, sakykime, per transfer langą ten kokie tikrai ne vienas ir ne du būna. Todėl tu matai, ką jie siūlo ir dažnu atveju galima netgi ištraukti tai, kad autorizacija, nes agentas nedirba su visu pasauliu, bet jis nori visų teisių dažniausiai. Tai va, jaunesniems siūlo tokius, kiti, kurie turi didesnę, sakykim, savo žodžio galią ir galbūt pasirinkimą, sugeba tas autorizacijas išmušti. Aš dar iš to, jeigu reitingo, kaip jau sako, nuo 6 iki 20 vietas, tai skaičiuoju 5 žaidėjus išvažiavusius per pastarį laikotarpį. Tai, tiesiai iš lygos? 6 net praleidu. Tai į Olandiją niekas, į Austriją niekas, Škotiją ne. Tai Serbiją turėjom, Lacicką turėjom Romanovskį, Ukrainoje turėjom Romanovskį, Kazlauską, Belgijoje turim. Džiau dar gali skaičiuoti dabar į Ukrainą. Jo, tai dar daug. Tada Belgija, Mofis, Nauris 2, Šveicarija ne, Graikija, Figueredo, Čekija niekas. Oskaras. A, jo, teisėjau. Oskaras, jeigu ne aukščiausia Gašputis buvo Škotijoje, bet ne aukščiausiai, taip prasme, bet irgi Škotija iš šalį išvažiavė. Kur išvažiavo Maksimovas tada ten po tų visų skandalų? Į Rusiją. Ne, į tą... Iškendė. Tie, kurie aplašytė pasiėmė. Nu ir Kratė 19, tai turėjome ir Laukžėmė ir Golubicką. Tai nemažai, daugiau net blogai suskaičiavo. Tai dabar tas pats Topčiagičius iš Suduvosgi irgi į Kratę išvažiavo. Tai jeigu jau seniai išsimti, čia jau darbus Portugalijos zubas, paskaičiavai. Bet ne iš Lietuvos. Bet ne iš Lietuvos. Ne, tiesiai. Sužaidė sezoną ir važiuoja. Jo, esmė, kad tiesiai iš Alygos. Tai, ne, yra. Graikija yra tenais tie... Taip, Graikija yra... Tai va, Figueredo iš Kauno Žalgirio. Na, ir su Zubova bendravau prieš, kada čia irgi jisai ant suolų. Tikiuosi, neužpaks, bet tenais truputį, gal sakyčiau, pagiriant tai, kad ten truputį tas pirmas vartininkas tikrai stipriai, kaip čia pavadinti, gražiau įsireiškus, nu, netitinka, to, netitinko jo. Aha, taip, labai gražiai iš tave pasakiau. Ir, sakykime, jeigu būtų, galbūt, pavadinkim, sveika konkurencija, Emilius jau būtų debiutavęs toj, bet laukia šanso ir, nu, kaip ir, tikėkime, sako, ir aikštė, ir mato, sako, ir prezidentas mato, kad kaip ir visas gerai sekasi, bet vartininkams kartais reikia palaukti, myli lauk, nu, kaip sakant. Toliau. Teisybė turit. Tai vėl, tiek, kad tas reitingas biškinės sąžininkas, Lenka yra 28. Šiaip pati lyga yra stipri, bet tiesiog tie europiniai rezultatai, kaip nulėmė. Tiesiog krenta, jie labai... Jo, tai mūsų šiaip reitingas turbūt... Nu, vienas didžiausių per pastarį laiką, nes dabar persivertė nuo 17-18 metų. Tas Riterių, ar ne? Nuo... Kur fiasko buvo? Ne, nuo Suduvo, čia nuo tų metų, kai Suduva nuėjo į ketvirtą etapą, Riteriai trečią. Nu, tai ta prasme, tas Riterių blogas dingo jau, nebesiskaičiuoja, ne? Ne, jis metai po. Vėliau ten buvo, kai jisai, ne dviem metais vėliau, kur gavo pirmame etapė Airių, man atrodo, ar nuo Šiaurės Airės, nepamenu. Bet esmė, kad nu, kiek nesąžininkai ir nedaug trūksta, jeigu nebūtų šitas Moldovas, tas Šerifas, jo. Su šėrės grupiai tų taškų pririnkęs. Tai būtume dabar 33 ir Baltarusijai dar šalia, bet jos irgi iškikinti turėtų. Slovenija, Slovakija, va, tik tai per du laiptelius aukščiau. Jo, ir kiek, nu, 5 taškai, aišku, daug yra, nes... Taip. Tai Mūravo. Mūra ketvirtame etapą, grupio etapą pasirinko. Ir Slovenų tikrai komanda yra... Dažnai einant į RFS, man atrodo, įveikė prieš porą metų irgi. Tai yra ten, kas irgi eina kitų etapų. Vat, Kazakstano, pažiūrėjau, komandos labai retai ten baidenas. Tai vat, nu, tas toks lygybės. Vengrai tik 27, nors paskutiniu metu Ferencvaros ten stipriai juda. Vienas žodžiu, tai yra šansų, tik reikia dirbti. Gerai, toliau. Vakaris klausia linksmiausios pavardės Lietuvos futbole, bet kuriuo laikotarpiu. O, tai petko čia tavo tema. Mes kalbėjom, bet nebežiūrėjom. Yra linksmų pavardžių tikrai. Tokių, kur tiesiog fainos pavardės. Nu, man, pavyzdžiui, Darvidas Šernas. Nu, labai graži pavardė. Man vardas gražus. Ir vardas gražus. Sergejus Lyva, pavyzdžiui, man dar inspektorius labai patinka. Lipskio pavardė yra, kaip tu geriau, šiandien Lipskis. Gražiai pavardė tokia. Sužinau, kad Lipskio kalnas yra Telčiuose. Ten, kur Lipskio giminėlis. Jo grinai kalnas. Ir ten nu, jų giminė, ten giminaičiai pro gyvena. Jis buvo seniau Lipskievič.
Telšiuos, Lipskevič, brangusis istorija. Lipskevič, ne tas krašė, Vilnių gal būtų Lipskevič. Tau žinok, už šitą dabar išstojimą. Tu Telšiuos. Ne, čia... Telšių fotografas kūlė. Na, jau gal nebeim komentavimų telčiuosi šis metu. Nežinia, ką tau padarys. Ne, čia bairis su pavardėm, tai nežinau. Aš kažkaip neįsimenu man tos pavardės. Kažkokios ten tie buteliauskai jūsų grubo, bet šiaip pas, kai žiūriu, tai nefiksuoju tų pavardžių kažkaip, kad ne, nu tiesiog būna tokios, vat, kur kartais krenta ir viskas. Ne, man yra, žinai, kaip arba... Tos, kur lengva paskaita, arba kur ne, kur pradžia, kai Liublius Savlevičius pirmą sezoną skaitau ir... Kaip tu sakai? Liublius Savlevičius. Kaip? Liublius Savlevičius. Liublius Savlevičius. Liublius Savlevičius. Kažkaip ne taip tu tari vis tik. O kaip tu sakai? Liublius Savlevičius. Man per užinės vienodis, atrodo, ką tik taip pat pasakė. Gerai, pažiūrės įrašą. Toliau. Gabrieliaus klausimas apie Roką Garastą, tai jau kalbėjom apie tai. Jum. Ai, Gena Belov. Ką žinote apie Hegelman statomą stadioną, ar tai bus eilinis mokyklos lygos stadionas, kokio lygio jis bus, kiek vietų žiūrovams ar dengtos tribūnos? Mes esam apie tai kalbėję kažkurioj tinklalaidėj savo, bendravau, vieno iš pirmų. Bendravau su tuo pačiu pirmink vardą. Baldo Knyzio. Labai išsamei viską papasako. Tai esmė, kad bus tikrai labiau nei mokyklos lygio. Bet prie mokyklos. Jo, šiaip ten nėra daug vietos, mane tas nusiemino. 1500 vietų, turbūt viena trečioji bus dengta po stogu, kas mane iškart suerzino, kai išgirdau, nes aš tų konceptų nesprantu, statai naujas stadionas, tai dengta stoga per visur, kas yra. Tai nedaryk tada tų vietų šiek daug. Nežodžiu, čia mano tokie. Bet nežodžiu, bus vipas su stogu bus, taip? Jo, vipas su stogu. Kai galės eiti rinkti šitas aukas stogui. Stogui, jo, kaip bažnyčia. Bet esmė tokia, kad jo, bus ir ofisai, ir konferencijų salės, ir rūbinės erdvės, nes visą tą žada tokį kaip namus jaukiai pasidaryti, išskaidėta per kelias dalis bus tribūnas, tik tiek, kad dar, nu, klausimas, kada čia visas tas reikalas pajudės, nes čia dar jisai projekto dalyje yra. Ir žinot, kaip su savivaldybėm ir panašiai ten viskas trunka, bet nutikis šiemet jau kapsuliai leisti yra gan daug. O šiaip ta vieta, kurioje vietoj bus, tai įdomi, ten nu, nėra pati erdviausia vieta, tai stadionas, suprantu, bus labai kompaktiškas. Tai gal nais, gal bus siauras ilgom tribūnom, tai... Bet esmė, kad jo, turės savo infrastruktūrą, kurioje galės žaisti, turbūt, off-seasonu, nes main-seasonu tikis dalinti stadioną, aš taip įtariu, kaip pagal komunikaciją, nu, taip kur, sakė, bent kur kėlė nuotrauką Dariaus ir Girėno stadioną ir savivaldybę paklausė. Tai lipdu šitos logiukus prieš užmetant. Pasiklauskit kitą fotkį. Jaiks. Pato pakeitėm antrą fotkį. Toliau, mūsų jau minėtas Vidmantas Birkavičius klausė, ar Gargždai gali pretenduoti į pirmąjį penketuką tai kelių metų. Tai čia gal žmogui enter. Tu gal surašęs tiesiog, gal, nu, ta arba žmogus surašinėjai. Enter paspaudinė, tai čia kai rašė. Gal nusikirto tau, kaip kažkuris klausimas buvo, kai skaitėjai. Ne, tikrai buvo atskira, žinok, sveiki, tiesiog pirmas. Nu gerai, tai ką galvoja? Bet Tadas gerai sako, žinok, enter paspaudimas. Ar Gargždai gali pretenduoti pirmąjį penketuką kelių metų bėgyje? Tai buvo prieš porą metų jau tam pirmam penketuke. Kaip buvo šešios komandos. Nu, bet pirmam penketuke. Įdomu, šičia labai įdomu. Aš abejočiau, bet imkim taip... Tokį hipotetinį. Turim tą jaunimą, kur yra 14-16, dabar tie, kurie gauna loštą Žebrauskas, Zubauskas, kurie muša įvarčius dalinę, perdamus gerai ne kiekvienose rungtynėse, bet pažiūrėkime jų pasus ir suprasim, kodėl ne kiekvienose rungtynėse. Jeigu išlaikant tą brandolį ir auginant savo kartą, grūdinant, nu, su geru transferu užsieniečiais ir trenerio darbu, aš manau, kad gali stebuklas įvykti. Nors... Aš palinkėsiu, būna, bet... kad būtų stabilus A lygos klubas 5 metus ir 5 metų bėgyje, kuris bando kovoti dėl penketuko ir likus 2 turams pakankamai saugiai jaučiais, kad neiškiris. Tai... Jo, bet žiūrėk, jeigu mes visą laiką kalbam apie tai, kad svarbu turėti kryptį, labai svarbu auginti savo žaidėjus, turėti akademiją, piramidę dėl daug priežasčių, tai aš manau, vienas iš tikslų turėtų būti kažkada užauginti vieną kartą, kuri biški patriukšmautų. Nes dabar mes kaip ir biški prieš tarėm savo, žinai, būtų tikslas... Sakom, kad labai svarbu, bet iškart nusakom, taip, nu sorry, tai tikslas yra užsiauginti žaidėjų, su kuriais galėtum žaisti ir daryti rezultatą. Čia, žinai, būtų tai, tas tikslas toks yra. Budės Glimt variantas. Jie užsiaugino, jie, va šiuo metu yra užsiauginę tą savo, nu, labai gerą kartą.
Nu, ne tai, kad lo, ahujieną kartą. Ne, grupio etapai su AC Milanu žaidė. Nu. Čia, Bodo Glimt, man atrodo, negalime lyginti su Gargždais. Ir ta, na, kodėl? Sakai, jie užsiaugino grinai ten labai daug pasakai, jų pačių auklėtinių. Jie užsiaugino juos, paprasčiausiai. Gerai, kitas klausimas. Ne kitas klausimas tau tadai. Kiem 9000 gyventojų dvigubai didesni už Gargždus. Sakau, užsiauginti ir ten kovoti, ne? Tu taip sakai. Nu, aš manau, kad klubų tikslas, nu, tai kam tada tos žaidėjus augint, kad A lygos 8 tai, komanda būtų? Bet ne, tai prasme, einam prie realybės. Užsiauginti, tai pavyzdžiui, dabar, jeigu futbolininkai 2-3 gerai užžais, tai kam jiems ten likti? Ta prasme, reikia žingsnį priekį ir eiti aukštesnis klubus. Ne, tai aš kaip tu išlaikysi kalbu, jos? Kad... Nu, tu turi ten 3 metų kontraktų su jais, ta prasme... Kad ištaikyt, nu, ta prasme, jeigu tu turi, nu, gerai... Bet žinok, čia biškai pasikyti laikai, gal ten va, tais senesniais laikais, kad ten nieks nesikeisdavo, sakym, toj komandoj tu žaidi ir ten kitas žingsnis tik tai užsienis. Nu, dabar iš Gargždų yra vis dėlto sunku išvažiuoti užsienį ir tam futbolininkui greičiausiai turėtų būti tarpinė draskutėlė. Tai koks tada tikslas galutinis tikslas, yra? Uždirbti pinigų? Nu, bet gerai, tikslas. Socialinis tikslas, miesto tikslas. Okay. Bendras tikslas padėti Lietuvos futbolui auginant talentus ir būti tas, kurie, sakykim, kurie per dar vieną laiptelį žais rinktiniai. Ta prasme, kiekvienas klubas turi, manau, savo tikslas ir jeigu tu statai, tai tada ir statom tą, nu, turėtų ir statyti tą tikslą. Mūsų tikslas to 5 ir dabar surenkam dar iš verslininkų plus 200 tūkstančių, nusiperkam dar 5 futbolininkus, tie jauni yra ir bandom kitais metais. Jo, bet tai čia yra 200, tu nesurenksi taip lengvai ir tu gali eiti į minusą. Tai šiaip įdomu, koks iš vis yra tas planas 5-mečio, ten 10-mečio bangos. Benediktai plus minus ir pasakiau, iš principo, ką jie dar, man net nereikia plano, aš, nu, matai, ta prasme, jie turi daug vaikų, jie nenori, net nėra tokių tikslų. Jo, net nėra, iš principo, nes tai nes yra džiugas, pinigai. Man atrodo, savo kelia tikslą, kažką, aišku, jie neaugina, taip, nu, vėl, kaip negali sakyti, neaugina, bet žiūrint į starto sudėtis ten lietuviškumo žymiai mažiau nei Garžduose, bet... O nemanai, kad nu, negali būti taip, tarkim, bet yra 2-3 išskirtinio talento žaidėjai ir juos išlaikai jau ant jų pačio piko dar metus, bet tu turi dar 8 tikrai aukšto lygio jaunus lietuvius, kurie irgi galimai. Ir nu va ta vieną sezoną su tu žaidi, tu esi futbolininkas, žaidi įsivaizduok, esi futbolininkas, jo, žaidi bangoje, įmuši 7 įvarčius, atiduodi 7 rezultatyvius, baigi prieš paskutinės, tik paskutinės rungtynės išlikdamas A lygoj, ir, nu, sakykim, kontraktas baigės, gali dar vien metai būti, esmės nėra, nu, sakykim, tavo va, 22 metai, jau tu U21 praėjai ir tokia situacija. Ir tu sakysi, nu, aš Gargždišis, aš tikiu jums vyrai, davai, surinkit komandą sausio mėnesį. Sakysi, stadai, surinksim, sėtiek namė, lauk skambučio. O tau skambina iš kitų klubo, agentai sako, žiūrėk, ką tu čia veiki dabar. Nu gerai, bet jeigu žaidėjai... Tu kas tu esi altruistas, ar ta prasme, ar tu čia kažkokią vergovę atlieki? Aš keliu hipotetinį, ar yra nu, galimybė vat, vieną sezoną ištaikyti, kad jaunimas nu, gerai, gal jeigu... tą sezoną sprogtų. Jie buvo ketvirti, buvo teisinga tada? Taip, buvo ketvirti. Jie paėmė, va, ir nu, 5 metų bėgė. Buvo ten, nežiūrėkit. Tai va, čia yra aplinkybės ir yra. Ten buvo pandeminis sezonas, trumpintas per pusę, 6 komandos. Čia jau išsiplėtėm. Klausimas buvo paprastas, ar gali pretenduoti pirmą penketuką? Gali. Bet tu sakai, ne, kad tipo, vat, žaidėjas baigė sezoną, 7 įvarčiai, 7 asistai ir va, tipo, tai čia ar surinksit komandą kitam sezonui. Bet jeigu žaidėjai žinotų, kad klubo perspektyva yra ir vizija žaist, pavyzdžiui, už 3 metų Europoje, tai ir tai nesukelia motyvacijos likti klube. O žinai, kaip yra... Net ir rezultatų esant prastam. Jo. Tai jau O žinai, kaip yra sužinoti, ar yra vizija ar ne kitam sezonui? Labai paprastas dalykas. Ar yra pinigų? Bet kaip kontraktą tau atneša, ir jei tavo algą pakilo 300 eurų, reiškia vizijos nėra. Jei tavo algą pakyro 3 kartus, ir tu būsi bangiausias apmokamas žaidėjas, reiškia yra. Okay. Tai va, o jeigu sako, mes surinksim, tu patikėk, dar palauk, mes čia dabar rinksim, surinksim. Jo. Nu gerai, pažiūrėk, dar va tokį, dar iš tos temos hipotetinį. Sėsdok, sezonas, ane, vat, karta ūktelio, jie dabar visiems 16-19, ne, nu jie 2-3 sezonus to pačiu jaunimu remės, rezultatai 7-8 vietą, nu kažkuris sezonas 6, ir vat bam, branda ateina 22-23 metų, jie dar tose Gargžduose ir va, tą sezoną sužaidžia ir tam sezone patenka į ketvirtuką. Aš manau, kad įmanoma, jeigu tu kryptingai dirbi su tais pačiais žaidėjais. Aš turiu, kad
sulyg savo proveržę sezonų ir klubo proveržys papultų. Jo. Ir po to sezono visi, ačiū viso gero, jo. Su kontraktu. Taip, bet čia turi labai gerai sukrist viskas. Labai jo, jo. Gerai. Nu. Ne, tai reiškia, tu su tais futbolininkais bandai, kurie įmušė du įvarčius, du rezultatyvus atliko. Ir jie jau branda, trys įvarčiai, trys golai ir trys rezultatyvus, čia yra branda ir kitai sezoną jau bandoma, ne? Ne, nu, tai bandysi, nes aš hipotetinį, keliu ne dabar, ne kitais metais, kad... oficialiai pareiškiu dar... visiems podcasto klausytojams, kad Tado į vakarinius filmavimus neįleisim. Ačiū, draugai. Ir dar vienas toks mano, aš anksčiau nesupratau, bet labai dalis tiesos yra, kai dabar, sakykime, daugiau taip pradėjau gaudyti futbolį. Dar kaip žaidžiau futbolę, tėtis, kadangi treneriu dirbas ir vieną komandą paskyrė, sako, nu tai, sako, ten reikia septynius atleisti, sako, ir septynius paimti kažkur futbolininkus, sako, neleis, sako, nu kaip ir, sako, visai dar neblogai, tie futbolininkai, nu ten jie baigė prieš paustinį, sako, nu kaip ir tas visai neblogas, ir tas, sako, nu tai, sako, tu pats iš savęs bandyk, sako, kažką išspausti. Sako, tai jeigu jie septinti baigė, sako, tai jų ir septinta vieta ir yra lygis, sako, tai reikia pakeisti, kažkur surizikuoti ir pasimti geresnių. Tai supranti, su tais to laukto pyko, visi sėdėsim, lauksim to pyko. Nu, viskas gerai, yra ir tokia bet nuomonė. Bet jeigu klubas laikysi septinta, aš to vietu savo jaunimu laikysis ir tas jaunimas... Ką aš sakiau prieš 5 minutės, jeigu atsuksim video. Aš sakiau, jų tikslas yra būti stabilė A lygos komanda ir galbūt kartais, kaip tu sakai, tas, bet... Netikė, kad tokia komanda gali kažkada išauti su savo jaunimu ir tapti kokią ketvirtą? Ar taurį laimėti? Ja, negali, kaip su savo, ta prasme, jie negali, nes jeigu jaunimas užžais, jie išvažiuos aukščiau, nebent tu ten, nežinau, kuo sulaikysi. Ne, bet jeigu bet tas, sakau, klubo proveržio sezonas bus jūs proveržio sezonas. Dažniausiai klubo proveržio sezonas susijęs su biudžeto proveržiu. Mes galim daryti kitą podcastą. Mes kažką jodovį skilėjai esam. Let's agree to not disagree. Tegu žiūrovai nusprendžiu, kas teisus, kas ne. Vidmantas Birkavičius turi mums dar vieną klausimą. Geriausi Lietuvos... Nu, fanai top 5 jūsų nuomonė, tai turbūt apie futbolą fanus kalbam. Jo, tai pirmas yra Tadas. Ačiū, malonu. Ne, Tadas iš tikrųjų. Čia... Bet čia fanai, čia žmonės, tai čia tikrai aš tada... Palauk, bet čia atskirais žmonėm reikia įvardinti. Ne, aš čia galvoju, kad turi... Bet aš jau pakreit klausimą įdomiau ir padaryti žmonių. Uh-huh. Tai gerai. Davai, padarom taip. Įdomiau tas klausimas, nes fanai, tai čia yra apskritai, nes 5 surinksim tik tai. Ką mes galim pasakyti? O kalbam apie žmonės tada. Nu, tai gerai, aš negaliu būti pirmas, nes Ingvaro. Pirma, čia klausimų turbūt nėra. Klaipėdos Neptūnas dabar turi faną. Aš komentau penktadienį rungtynės Klaipėdai. Sakė, bet čia pirma lyga. Optibet pirma lyga. Sakė, dar nėra ne vienų namų rungtynių praleidęs. Ir spyrė iš vidurio, kažkaip ten per pertrauką ir nepataikė. Tai gerai, kažkoks buvo žaidimas. Kiek metų nepraleidęs, nes šiandien... Tai šį sezoną. Tai čia ne. Yra dar šiek tiek, sakė, moteriškos giminės. Drąsuolė, tai rungtynės eina į sekmadienio lygą ir... Man išsikrovė kompas. Ir žiūri... Ir tai... žiūri ir dar mėgėjo, tai čia, ta prasme, čia iš vis top. Gerai, tai Hegelmanai, nu, Ritteriai gal ten turim, turi kažką pavienių tokių. O iš Panežio ekrano ten ne, ten, nu, ultros, daug... bet, nu, kažkoks lyderis bus turbūt visien, kuris ten visą užkūręs ir panašiai. Bet, ten kėlė paustamą čia ekranas, kad gimtadienį švenčia. Vienas iš ten tų idėjų. Dar Vytauto Lukšos tėtis. Taip. Aš važiuodamas ir pagalvojau, man atrodo, ar ten paskui bus klausimas kažkoks. Aš jį kažkaip buvau įtraukęs, bet galim paminėti, nes tikrai žmogus su charizma ir kur be būdavo, sakykime, nu, tas fanas ir turi būti linksmas, teigiamas emocijas keliantis, todėl... Tai gerai, ketvirtas Lukšė, aš penktas. No, ir dar ant soliuko tada Kauno legendarinius, man atrodo, ten Pauliaus Jekelio buvęs mokytojas, kuris visas rungtynes atvažiuoja ar NFA, ar dabar pas mus ten VDU tam sporto centre, stovi visą laiką už tvoros ant dviračio pasilipęs. Net kažkada Agnės Žiukaitės iliustracijoje Sveiks Valio prieš sezoną buvo irgi nupieštas. Taip, atsimenu aš tą vyriškį. Kad ant dviratuko. Bet jis bilietų nepirkdavo, reiškia, niekad. Ne. Realiai, jis tuo ir žymus. Fanas neprisidėjęs niekuo prie klubo. Jis tuo ir žymus. Dviračių žymus, nes jis čia gerą pasiėmė signature atvažinimą. Jis vienintelis, kuris nelaukia naujo stadiono. Taip, nes su dviračiu bus sunku, nepasieps. Atžiūrė trasleisti ant stogo miną su dviratuku. Gerai, Serčan Sailik, Sailiuk, Serčan,
Atleiskite, jeigu netai perskaičiau. Seržas, man atrodo, tiesiog Tebūnie. Tadas tiesiog tarė. Ką manot apie komercinių klubų potencialą Lietuvos futbolo ateityje? Kalbu apie tokį klubą kaip Hegelmann, kuri buvo sukurta plėtoti įmonėje dirbančių darbuotojų fizinį aktyvumą ir išaugo iki profesionalaus klubo. Arūna, ar galėtų daugiau tokių sėkmingų projektų atsirasti? Arūnas vėl čia gali pasireikšti, man atrodo. Aš Arūną pasakysiu, kur yra pinigų, ten yra futbolas. Nu, vat būtent. Čia vėl į tą paskęs nuo to priklauso. Dabar Transinvest, ar ne? Norėjau sakyti, dabar antroje lygoje yra FK Transinvest, kurie futbolinkams, sakykime, gauna atlygį pakankamai tam lygmeniu gerą ir surinko ir sudėti. Tai va tokiu entuziastu aš džiugu, nes ir laiko, futbolas ant ko laikosi ant žmonių, ant turtingų žmonių, kurie mano, kad gali padaryti geriau, negu buvo prieš tai. Aš manau, ir, Achema dar gerą komandą padarytų. O ne, Achema sakė labai. Achema neduoda pinigų futbolą. Aš vis sakė, Achema ten aš girdėjau istorijų, kad ne kaip Uspaskikas Kėdainiuose. Ten toli gražu su pinigėliais. Taip, va, tiesiog pakišau poratais įmonę. O galim įmonę. Pavyzdžiui, nežinau, išsiūst nuo federacijos kvietimus visom Lietuvos logistikos įmonėm, tokiom kaip Hegelmann, ten pavyzdžiui Girtekai, Hoptrans. Tai Hoptrans moterų krepšinį remia. Jo, ir 3x3 remia vieną sezoną. Girteka turi SFL komandą. Galim išsiųsti tipo, nuo federacijos kvietimą, gerai, kad kurkit klubus. Grįžtam prie to, dar man įdomus. Išsiųsti galim, bet atsakymą negausiu. Įdomus tas klausimas. Komercinis pavadinimas negali būti. Tai gerai, Hegelmanas, tarkim, tikrai dabar rimtai pretenduoja ketvirtuką. Ir turės kažkaip keisti pavadinimą. Jo, neriteriai. Jeigu patektų. Ta prasme, UEFA negali būti, ne? Taip, jeigu patektų esi, Hegelmaną į Europą, jie jeigu tavo pavadinimas yra įmonės pavadinimas, tu negali žaisti UEFA turnyruose, nes tu nu, reklamuoji kaip Red Bullis. Negali Salzburgo ten. Logo, realiai tik logo pakoregavo, bet šiaip jų pavadinimas buvo Red Bull. Gerai, kaip galėtų persivadinti? O ne, jie ne Hegelmann Litauvin ir dėl to pasidarė Hegelmann? Ne, tai, ne, tai čia tas jam nieko nekeičia. Ne, ne. Nes Hegelmann yra Litauvin, buvo Lietuvos dalis, jo, o yra Hegelmann tarptautinė įmonė. Jie dabar save pozicionuoja kaip visos Europos Hegelmann. Jo. Tai va. Jeigu, pavyzdžiui, nuimtų vieną N raidę. Arba Hegelmannas. Ne, bet man įdomu, ką jie darys, nes ketvirtukas šiaip tai labai jiem, įdomu. Jo. Gerai, o jeigu nuėmė vieną raidę, nesiskaito, kad jau čia viskas. Ne, arba, žinok, manau, kad tikrai netiek vailis. Ja, manau, kad... Aš manau, kad jie pakankamai su komunikacija gerai dirba ir pažiūrėjo išaiškins. Sugalvas gal jo kažkaip fūrą kažkaip uždėsti. Ne, tai kaip, gerai, atsakant į klausimą, kaip galvojat, gali daugiau tokių sėkmingų projektų atsirasti? Nu, tai jeigu bus žmonių, kurie turi daug pinigų ir myli futbolą, tai gali. Nu, aš taip paprasta. Pasakyčiau taip, faina, kad yra tokie projektai ir jie sėkmingi kaip Hegelmanas, nes jie dar pernai tik startavo, bet lygo šiemet jau ketvirtukė, bando stipriai įsitvirtinti. Labai smagu viską, bet man tada atsisuka viskas į paprastą dalyką, kad kiek laiko truks ir ar iš vis tai vyks, kol atsiras kažkokia bendruomenė, fanų bendruomenė ir dėl ko vis dėl to tos komandos žaidžia. Tai aš kažkaip būčiau linkęs, kad tos komandos, vat, kaip įmonės kaip Hegelmann ar didžiosios ten Girteka, bet kokias, sakykime, jos tegul gal remia egzistuojančius klubus su fanų baze, jo, kaip jo. Dainava, Kranas, Telšių Džiugas, Žalgiris, nežinau, Neptūnas, Atlanta atgyvina. Kur labiau, žmonės eina jau, yra kažkokios tradicijos, kur skaičiuoja 10 sūdų, va, tą pačią, kur va, 10 metų istorijos. Tai, tuo labiau, kad jeigu nori, ir kad, ta prasme, būtų ir pavadinime tas tavo vardas, tai man atrodo irgi įmanoma, ta prasme, pažiūrėkime krepšinį, kiek yra ir tam pačiam futbole. Nu, krepšinį tai nesąmonė su tais pavadinimais. Nu, ja, ten, bet lamba, šiaip viso Europoje tai, taip yra. Nu, iš dalies, jo, krepšinė. Bet gerai, kad dar futbole nėra. Futbole, tai... O dar dėl tų jie ir, manau, kaip tu sakai, aš manau, dar vienas iš pagrindinių faktorių, ką parodo, sakykime, ar rimtumą, ar tai vienadienis projektas ar ne, tai infrastruktūros kūrimas ir vaikų ta piramidė iš dalies, tai... Sakykime, ir tie patys riteriai yra džiugu, kad turi vaikų tai komandas. Tai jie taip nuo to nepradėjo labiau riteriai. Jo, bet tai rodo, kad, nu, sakykime... Yra vizija. Vizija yra kažkokia, yra, kad užsiauginti, yra, kad ir tu tokia socialinė atsakomybė jauti ir prieš tėvus, ir prieš vaikus, kad tu nu, gal neužsidarysi vieną dieną, tu, sakykime, to klubą, šitą klubą gali ir iš dalies atskirti, uždaryti ir vaikus, tuos palikti tą akademiją, bet vis tiek... tai, ne, tai bet, čia nemintis tokia, bet tai, kad ruošti ten ir stadioną, ir tą, nu, tai kol statys dar tikrai gyvens, bet nu,
sakykime, aš tu noris ir tu naujų, sakykime, yra tie, kaip sakyti, Atlantas, ten sudo viskas tvarkoj, bet kodėl nepabandžius va tokių va projektų. Nu, bet gerai, dabar sakys Girteka, mes Kaune darom trečią komandą. Nu, gerai, nu Kauno apskirti. Dar vienas dalykas. Nu, come on. O futbolininkam, nu, to tik tai geriau. Nu, tai jeigu kaip... Jeigu atsiranda konkurencija, tie patys, kurie, sakykime, yra jaunesni, mato, kad galbūt tenais va, galim tenais kažkokie, nes vienas iš tų dalykų, sakykime, kad nu, jeigu tu nematai, kad futbolininkai ar kaip čia užsidirba normalesnį, sakykime, vidutinę algą, ar tu matai, kad yra, pavyzdžiui, tik tai du klubai, kurie moka pinigus, o visi kiti, žinai, kad ten ant išgyvenimo ribos. Tai tu ir mesi tą 19 metų futbolą ir eisi... Gal, sakyčiau, ok, toksai variantas, žinai, kas... Gal tas variantas būtų ok, jeigu... Žiūrėtum į pirmą lygą, ane, ir matytum, kad pirmos 10 komandų drąsiai praeitų licenzijamą ir visas sąlygas ir galėtų žaisti aukščiausią lygą. Uh-huh. Ir tų komandų vat, atsiradimas, tada būtų man make sense. Tada tu turėtum ten 20 likvidžių klubų, kurie neegzistuoja sezoną, o turi viziją, kaip sakai, bazės, uh-huh. viską. Tada jo, bet jeigu jie atsiranda, žinai, kažkokio vieno žmogaus noras, vizija, kuris su liknoru gali ir baigtis. Tai panerys, va čia buvo atvejais. Jo, bet panorėjau rašyti, kur ambicingi tikslai kažkas, nu kam reikia trečios komandos. Ir tie ambicingi tikslai baigės, kad tiesiog baigės ambicijos. Tai čia ambicingi visą laiką. Tai va tokį atveju sakyčiau jo, jeigu va Transinvest, kaip sakot, kažkada užauks iki pirmos, galbūt aukščiausios lygos lygio, tada nais, jo, kaip sakė, ir žaidėjom gerai, ir lyga stipresnė, ir klubai neišnyksta, ir Ir tokiu atveju gal yra okay. Varom Lukai gal į Kauną, čia paliekam jos čia dviesą tiesiog. Ar galėtų daugiau tokių sėkmingų projektų atsirasti, sąlyginai galėtų ir kas nuo karto jų atsiras, o kiek gyvos laikas parodys? Jaroslav Ščesnovič, nu vėl su pavardėm žodžiu. Pafantazuokim, visi užsienyje žaidžiantys ir besitreniruojantys lietuviai grįžta rungtyniauti į Lietuvą. Ar tai pritrauktų daugiau žiūrovų į stadionus? Tai pirmas klausimas, čia bus daugiau jų, tai atsakyti. Aha, tai atsakyti. Pradžioje tuose klausimuose nebuvo žodžio pafantazuokim, mes pakankamai nemažai fantazavom ir dabar kaip jau galim pafantazuoti. mes dažnai, tai šitą mes dažnai čia tik ir fantazuojam, tik jo, ir tą ir darom. Tai gerai. Ar žiūrovų pritraukti lietuviai? Ne, pritraukti daugiau. Nemanau. Aš irgi abejoju. Tiek pat. Ne ant to turi būti statomas žiūrovų skaičius. Ir... Ar tai padėtų kažkuriai komandai pagaliau prasibrauti Europos turnyrų grupių etapą? Nu tai čia Floros pavyzdys turbūt. Visai neblogas galbūt būtų, kur rinktinės pagrindas. Tas Floros pavyzdys man šovė vasda vieną kartą. Jo, čia vieną kartą iššovė. Ne, o žiūrėsim, vat, kaip prie pirmos dalies, sakykime, ne žiūrovai. Ne, nu, bet tai dabar, jeigu susirinktų visi rinktinės žaidėjai, nu, tarkim, 7% rinktinės žaidėjų į Vilniaus Žalgirį, pavyzdžiui, tai tikrai praeitų į grupės. Konferencijų nu, tikrai lygos. Čia, čia vėl grįžtam prie to, kur hipotetinius kėlėm, ar ne? Ne, nu, tai šalia, ne, bet šalia su legionieriais dar. Tai šitas faktas yra. Bet ne tik lietuvigi. Nu tokiu gal, bet šiaip būtų, jeigu būtų. Aš sakyčiau tokį dalyką. Apie Europą kalbant, Lietuvos komandom yra vienas žodis, kuris viską lemia – burtai. That's it. Čia gali šnekėti, kaip nori. Gausi pirmame etape, bet būtų pernai gauni. Nu, bet apie būdė, šansus kažkokios kur yra ant sydėt ir tavo čempionų lygos kelias baigės pirmame etape, arba legija kokia ir žaidi konferenciją, savo konferenciją praeit iki ketvirto be šansų. Nu, bet tai čia, visu, nu, bet tai čia visą laik, žinai, gali tada šito teisintis. Tokio. Tai taip, taip. Tai, bet, tai, nu, aš nemanau, kad taip jau būtų lengva, kad ir surinkus. Ne, aš irgi nemanau, žaidėjus. Tikrai ne. Būt, nu, visie, nu, nėra, sunk, nėra lengvas kelias Europoje. Ir tada paskutinė šio klausimo dalis, ar tai išeitų į naudą Lietuvos rinktiniai? Čia išeitų priešingai į priešingą pusę, ne į naudą. Tai jo, tai dar aš perbėgsiu greit per tuos, nes man nedarė. Gerai, atsiprašau. Ne, aš manau, kad pirmas dalykas, kas pritrauktų, tai, man atrodo, trys dalykai pagrindiniai yra rezultatai, infrastruktūra ir darbas su marketingu, darbas su bendruomenė. Taip, tai reikia rezultatų, kas rodo sportas Lietuvoje. Antras, kad ant galvos lietus nelytų. Ir trečia, kad bengių žmonų gaudus kaip pakviesti ir kaip reklamuoti. Ar tai padėtų pagaliau prasibrauti Europos, tai nu, čia galim fantazuoti, bet realiai turi būti teisingas santykis legionierių su tais pačiais lietuviais, aukštos kokybės futbolininkais ir pagrindinis burtai tada teisingai. Ir trečias, ar tai išeitų į naudą, visiškai neišeitų į naudą, dar blogiau būtų, yra pavyzdys Šonės Latvijoje, kaip sumokėjo, tokius pinigus mokėjo, demonstravo patį blogiausią futbolą Latvijos istorijoje. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nežinau, kas aš toks klausia, kaip Petkus mato atmosferos potencialą ir ar gera atmosfera.
visom prasmėm. Čia šiuo metu atmosfera tokia gera, bet tokia kažkokia įtampa, gal net šiek tiek jau jaučiasi, nes Arūnas jau rankovės atsiraitoja, ta prasme. Tadas iš vis įkaitęs jautėsi. Užsišunta. O Mažeikio atmosferos šūkis, žinot koks yra? Ne. Gera atmosfera su FK atmosfera. Bet rimtai. Ne, tai gerai. Čia rimtai. Nu, rimtai. Na, jo. Okay. Jeigu tai būtų Mažeikių savivaldybės pirktas šūkis, kokios reklaminė, ne, jeigu Mažeikių savivaldybė būtų pirkusi pas kokią reklamos agentūrą, tai būtų 18 tūkstančių turbūt iš tokį savo. Aš tik galvoju, kad turime gerą atmosferą su Mažeikių rajonas. Ir jaučiu tą. Ir būtume tada jau šitą konkursą laimėję. Gal, nežinau. Jeigu nežinau. Keturis klausimus serviruoja Dovidas. Ar mėgstate pažaisti kompiuterinius žaidimus? Tai tik FIFA arba NBA. Aš irgi šitus, bet gana retai ir dabar futbol menedžeris šiek tiek vis pagnybinėjau. Aš mes suim FIFA vaikučiai. Oho. Arūnai, tu nesu FIFA, ne? Mes jiems bandėm tech ball iki dabar. Viską. FIFA. Ne, jis jau. Kas yra jums kol žinai, kas geriausiai... Kaip sako, I'm too old for this shit, jau žinai viskas jau. Kas yra jums kol kas geriausiai atrodantis A lygos žaidėjas? Iš išvaizdo? Keičiam klausimą įdomesnių kampų. Lepšinos šukuosenį man patinka. Benos Pietinio man patinka šukuosenį. Ne, Lepšinos nusidažė, gerai atrodo, iš išvaizdo šiemet toks. Ir Pietinis nusidažė. Nu. Jo, jo, tai dėl to ar sakau. Pas tą patį, Barberį. O kas dar? Šiaip įdomu, tas imidžio klausimas, šiaip gerai pakreipė. Taip, bet šitas, palauk, keitė šukuosenas dabar. Čeremė, Žalgirio ten sėdėjo, nusidažęs pirmos turus, aš mačiau. Tai Bapesu su Džiaubonu, jie žaliai vienas žaliai, kitas baltai buvo nusidažęs. Tai čia Būrnės ir nesprato, ne? ką jie sugalvojo? Sės Bapesu. Džiaubonu išsintė Bapesu ant suolą. Baisis, čia kirolau, kur Bekhemas, ai, su Ferginsonu jų turbūt lygų, kur Bekhemas nusidažė ir su kepurė atėjo ir bijo nusimti prieš Fergusoną kepurę. Aš gal kažkiek išskirčiau Šermaro Martinos, nes visiška Van Dijko ir pilvukas. Jo, Van Dijkas, jo, gerai dabar pasakyti. Kas čia darė, jeigu iš tokių, nu jau, kad šitų kampų paėmėm. Ne, tai šitą įmėm įdomesnį. Aš kažkurioj tinklalaidėj kalbėjau, kad Rokas Krušnauskas nusiskutęs galvą labai gerai atrodo. Mhm. Nu, bet turbūt all time iš lietuvių imidžo prasme tai Papšys, ne? Na, tai čia, o, tai čia yra ikona. The man, the myth, the legend. Ne, tai jis dabar žaidžia, tai... Ne, aš apie aukščiausią lygą kalbu. Bet apie šukuosią. Tai retai kažkas, nors šiai futbolio užsienį, man tos ir patikdo įsijungi ten čempionų lygą. Nu, bet ir Arūno buvo šukuosią, na, ta prasme, aukščiausią. Aš turėjau gimtainį ištraukti su šukuosią. Šukuosią nu popuri. Tai vienas žodžiu, ir tose žiūri čempionų lygose, tie stiliukai, išskustos galvos, šiaip lietuviai mes dar tokie visien konservatoriškesni, taip nepaprikolinam kažko. Konservatoriškesni. Kaip sakai, konservatiškesni. Vienas ležuvis, kabinėsis. Vakaras. Ar matote netolimoje ateityje Andrius Kerlą kaip vyriausiai Vilniaus Žalgirio trenerį? Čia kreipiam klausimą kažkaip kitaip, ne? Vilniaus Žalgirio P ar Vilniaus Žalgirio S? Kalbam apie A. Apie A. Įdomu šiaip, nes jisai Žalgirį daug atidavęs, labai daug. Ir jisai buvo patrinio asistentas. Buvo komandos ir treneris buvo. Aš manau, čia labai priklausys. O asistentas nebuvo pas kažkas? O, irgi turbūt. Manau, labai priklausys, kaip susiklostys Hegelmanų dabar šitas ir kitas sezonas. Žalgirio, kas be ko. Ir Žalgirio. Kortas su Kristi turi ir tenais kaip ir laikų kontraktas iš dalies baigtis ir laisva vieta Vilniaus Žalgirio būti. Nes jeigu tu esi ten užimtas, pakviečia kitą trenerį, o po to tu ten atsilaisvini arba baigės kontraktas ir vėl tas langai persipina. Bet man dar įdomu klausimas, kai Skerla buvo tiek kaip žaidėjas, tiek kaip ten, tarkim, atsakai antros, su kuo jis geriau sutarė, su Nikoličium ar su Vilma. Čia irgi svarbu. Nes jeigu jis su Nikoličium buvo geram santyki, o yra Vilma, tai klausimas. Nes ne, bet šiaip, irgi, žinai, kaip pozicionuoja. Šiaip bendrai paėmus, tai aš visai įsivaizduočiau. Čia kaip, palauk, skrėja kamuolys, ar ne, kolegos buvo iškėlę, kad gal... Jo, Skerla jo, į Jagiellonija. Jagiellonija, Marius Bagdonas baro šitą kėlę. Tai, nu, irgi toks, kaip sakyt, visai galus variantas Vilniaus Žalgirį. Aš tai nematau, kodėl čia neįsivaizduoja, tai... Pradėjo nesenai dirbti, laukė pakankamai ilgas kelias.
Todėl futbolo treneris Lietuvoje, nu, ten pakeičia 4-5 komandas, kaip minimum aukštesnių, kaip sakyti, reikalavimus, sakykime, tas treneris. Tai tikrai dar bus ne viena lygos komanda, aš manau, kodėl Vilniaus Žalgiris dėl to nebūtų, aš tai nematau. Aš manau, kad dabar pažiūrėjau, kad yra 45 metai Andriui ir jo trenerio karjera, sakykime, buvo 3 metai asistentų Vilniaus Žalgiris, tada Žalgiris B, tada U21 asistentas ir Eli Hegelmanas, taip imkim, pirmas jo klubas, taip, kuris taip. Treniruoja ir jis yra labai jaunas dar kaip treneris, tai aš manau, kad pagal kreivę, kuri kyla, tai tikrai taip. Realu, tai, realu. Kaip sakė Kortos, tai dar, kaip sakykime, jei ne Žalgiris, gal kita ketvirtuko, gal kita Kauno komanda, žinai, jeigu ten nefait. Toliau, kuris A lygos jaunasis žaidėjas turi daugiausiai potencialo pasiekti Teremo Mofio keliu? Čia vis dar Dovydas mūsų klausinėja. Tai dabar gal Gytis Paulauskas, nes Riteriai, Polėjas. Belgija. Ša. Įvarčius. Dar žodžių padokit. Ką tu, Arūnai, manai? Šaradu. Aš baušies. Kuris jaunas A lygos žaidėjas gali pasiekti Mofio keliu ir išvykti į Belgiją, dar po metų išvykti. Čia gal ne vieną apie lietuvius klausą, nu, bet įdomu, Lietuvė, ne, tarkim. Kas čia pas mus? Tai gal labiau ne Mofio, Naurio keliu tiesiog. Ne, tai čia, žinai, nu, yra skirtumas, nu, į Belgiją, tai į Belgiją, bet Mofis iškart šovė ir į Prancūziją. Ai, kad paskui dar toliau, okei. Okay. Šiaip šiandien, vakar ar šiandien rungtynės vyko mušė į vartį. Aš atsimenu, kad prieš kokias 2-3 savaitės gal mačiau, kad PSG mušė taip, vartus. Taip, mušė. Bet jis po to buvo, sezono kažkaip... Buvo sėdęs, nes komandai šiaip labai sezonas lievas, jie ten vos ne dėl išlikimo kovoja, gal net visais kovoja. Visais metais, man atrodo, jie ten kovoja. Ne, pernai visai gerai buvo. Atimas ten toks. Tai dabar jo, vėl mušo įvarčius. Tai aš irgi nežinau, dabar va taip bandau. Ne, greičiausiai bus atakuojantis futbolininkas. Aš nes... man viena mintis kilo iš to, ką demonstruoja, nu, vėl, kiek mes skaitom jauną. Tai tarkim tas pats Baliuly, 22 metai. Tai vėl tai vis tiek... Tai kiek 21-erių, 20 kažkur švarė, panašiai. Baliuly 22 metai tik tai? Taip. Taip. Nustebau dabar irgi pagalbės. Aš galvoju, kad jis jau turėjo karjerą baiginti. Ne, ne, jam ką tik... Jam ką tik suėjo 22. Jam ką tik suėjo 22. 22 jam. Ką iš Lietuvoje veikia? Kas čia? Agent atleisti. Tai 22, va. Tai ne, tai tada jo. Tai aš manau, kad jisai, ta prasme, jisai atžaidęs, ar ne, seriją baigiau. Ne, jisai pakankamai. Tai ten jisai turi, aš įsivaizduoju, kad jisai yra padidinamuoju stiklu, va, bent jau tos lygos komandų, tai tikrai mažiausiai. Tikrai ne po stalu. Ai, nu, ne, tai tada jo, taip, šiaip sakant. Ne, nu, tai, nu, tai va šitas kandidatas numeris vienas. O daugiau kažkaip tokių sunku kažką sugalvoti. Taip. Eduardas Demidov klausė, taip pat paserviravęs čia tų klausimėlių. Šiuo metu Vilniaus pastatytų stadionų rinktinė atsilieka rezultatu 0-2 prieš Vilniaus sugriautų stadionų rinktinę. Kokia tikimybė, kad rezultatas bus sušvelnintas ir bus stadionas, o kokia tikimybė, kad stadiono projektas vėl sustos? Pam ant pam. Paprastai. Ne, nesame čia nostradavimo iš tikrųjų. Ne, nu pam ant pam. Pam ant pam. Čia jėzus, tokia tai jautri tema yra čia, šiaip. Atsargiai, Eduardai, žinok, jautri tema yra labai. Dar ypatingai... 22 valandą 15 minučių. Ne, tiesiog sunku prognozuoti kažką. Čia yra jėzus, toks ne, klausimas. Ne, čia nelendam to klausimą. Čia visi tikrai tikimės, nesam kad stadionas, būtų tas stadionas, kad jis būtų. Čia aš manau, ne. O čia bus. Aš tikiuos, kadangi verslas šį kartą yra straukęs, kad bus, kad žmonės... O tu tadai nežadi ten eiti su valdybę dirbti kažką? Ne. Kandidatuos. Ne. Aš nemoku rašyti be klaidų. Kas, kam aš ten reikalingas, nesmogau. Ne. Šiaip nežaliu manęs politinė karjera. Gerai, dar vienas Eduardo klausimas. Prašo mūsų nuomonės, kokią įtaką turėtų žiūrovų lankomumui, jeigu atsirastų vis daugiau ultrų kaip pietų 4 ar dzūkų tankai? Nes Eduardui asmeniškai atrodo, jog būtų daug patraukliau. Aš tai pritariu, nes vis tiek iš karto visai kita atmosfera, kad ir kokia ta fanų grupuotė, kad ir ten kelios dešimtys ar panašiai stadione per rungtynes, nu, keičiasi visas fonas rungtynių. Ir fonas, ir aš dar vieną dalyką pasakysiu, kad dabartiniam fone, besikeičiančio šiaip žmonių kultūros, laisvumo tokio, ultrų buvimas
turėtų dar didesnį efektą, nei tai buvo prieš 20 metų, nes žmonės dabar jungiasi tas skanduotės, jau ir random tribūnos ir tą patį va, su pietų ketvirta, kai išneikėjau, sako, prieš 8 metus, kad susiskanduotum su centrinė tribūna, sako, pamiršk, nieks neskanduos, dabar jau kažkoks vyksta. Kai Europoje vyko, jau ten žmonės kai kuriuose sektoriuose atkreipė dėmesį. Lambada dainuodavo. Ir lambada, ir net stovi. Net nesėdi, visas rungtynės stovi. Nu, matos, noris jie kažkokio to vakarietiškumo. Tai aš manau, jeigu tuose visuose stadionuose būtų ultros, ir tu, kai kiekvienas rungtynės girdi tas skanduotas, tu jau niniuoji, tu žodžiu, žinai, tu per didesnės rungtynės jau jungies, tai nu, labai pridėtų. Ir turbūt labai. Nebūtinai ultros čia irgi, ką kalbėjom. Nu, gerai, sakykime, kažkada, organizuotas palaikymas. Kažkada jo, kaip apie mažus telšių, miestelius, kai šnekėjom, Tai jeigu vien palaikymas būtų visur aktyvus, manau, kad tai pritrauktų žmonės. Grupelė, kur inicijuotų skanduotės, visi žinotų, tai grįžtam prie tų bendruomenės tradicijų klausimo, kad nu, žmonės jaustųsi artimesni, kai jau žinotų, ką skanduos panašiai, žinai, ir savo. Tai čia labai, manau, svarbus dalykas, tai trūksta to ir kaip šnekėm tas ultrų žemėlapis atrodytų žiauriai kūlai, jeigu legendiniai klubai būtų Taip, va čia dar vienas Eduardo klausimas iš karto. Paskaičiuokite, kiek po nepriklausomybės atkūrimo Lietuvoje mes turėjome ir dar vis turime ultrų palaikančių fanų. Nu, tiesiog turbūt ultrų grupuočių. Klausimas turėtų taip skambėti, jeigu laiko turėsite, pavardinkit. Taip pat turėjom ar dabar turim. Kiek turėjom, nu, tai kas turėjom, Vietros ultras buvo FBK'u, ekranų ir Atlantas, Vilniaus Žalgiris. Sūduvo net Polonijas kažkokie buvo pirmoji lygiai, kur žaidė, mačiau. Na, Mažeikių tai buvo. Tankai, Mažeikių buvo, ne? Tai Mažeikių net du kartus galima skaičiai ir tas jaunimas irgi vėl bandė kažką daryti. Nu, jo. Tai net taip du kartus. Turbūt Romaros karėdė. Šiauliai turėjo tikrai ultras, kai buvo dar FK Šiauliai. Nu, realiai visi turėjo. Tai tiesiog buvo tokia, sakykim, subkultūra viena iš. Subkultūros nutupdavo tenais. Tai, o tais laikais, ten 2000-ieji, 90-ieji, subkultūros labai stipriai, dabar... Tauragė. Tauragė, jo. Tauragai. Tai matau, kad kaip Tauragai ten ir dabar liktais... Jo, su Kauno Žalgiriu žaidė, tai buvo... O Klaipėda minėjai? Neptūnas, jo, Neptūno... Tai ir Atlanto? Tai Atlanta minėjau. Tai dar yra. Tai, sakau, tais laikais daug subkultūrų buvo ir žmonės nutupdavo kažkur iš tų subkultūrų, tai... Tiek, manau, daugiau kažką, gal kažkas pasakys, ten turbūt mažesnio miesto Šiaulių, kokių gal kitos ten komandos, ten Karedo ar dar kažko, bet FK Vilnius tikrai neturėjo, manau. Reo buvo Vilniaus dar kažko, bet nemanau, kad jie turėjo fanus. FK Vova turėjo. Pakruojai buvo ultras, ne? Manau, kad nelabai. Nelabai, iš tų dar mažesnių miestų žiūrint, jeigu... Ai, nu, Tigrų ekipa, nepamiršk. Ai, Vagarždai, teisingai. Nu, tai džiugų fanai irgi. Nu, yra prasisukę tų ultrų ir fanų grupių. Trūksta jų. Kad daugiau nei pusė komandų turėtų būti nuostabu organizuotą palaikymą. Dovidas Tolušis klausia, hipotetinį klausimą mums užduoda, jei kažkokiu tai mistiniu būdu į lygą pakiltų ekranas, ar įmanomas variantas, kad tokioje mažoje rinkoje, kaip Panevėžy, žaistų dvi miesto komandos, o gal jos susijungtų į vieną, o gal realu, kad ekranas net ir pakilęs nežaistų aukščiausiame divizione. Arūnai, daug ar įmanoma Panevėžiui turėti dvi komandas A lygoje? Įmanoma. Atsakymas, yra pinigai, yra futbolas, bet aišku, turi biudžetą žymiai didesnis būt, biudžetas didesnis, pasikvyti futbolininkus, tas įmanoma. Toliau klausimas, matau, ar gal jo susijungtų vieną, nu, ta prasme, surantų vėliau, kaip išėjo, tai aš nematau tikslo jungti. Aš irgi ne. Ta prasme, kam jungtis vieną, ta prasme, kad būtų geresnio, kodėl ta geresnė turi būti, tiesiog žaidėjus paimt tris geriausius iš kitos komandos ir persiviliok pas save. Kam čia jungtis? Ir kitas už... Nes, nu, ta prasme, įsivaizduokim, kad yra dvi komandos, tai greičiausiai nebus, tai draugiški santykiai. Dėl to reikia, nu, kad ta komanda truputį kaip ir žemyn eitų, tai tu pasiemi, jeigu tu turi biudžetą, pasiemi geriausius futbolininkus, tu eini aukštyn komandą, eina žemyn. Tai jokio tikslo nebūtų nei vienai komandai jungtis, nes nuo to geriau nesigaus. O gal realu, kad ekranas net ir pakylęs nežaistų aukščiausiame divizione? O tai klausimas... Realu. Tai irgi realu, nes vėlgi su to licenzijavimu tas pats į OptiBeta lygą dar sudėtingiau būtų gauti, jau dabar pradėjo sezoną su minus 3 taškais. Tai... Taip, ne, matom, bet kad... aš manau, kad prasme, vėl čia... Ne, tai patyti vėl vis... Jo, tai du pradėsiu minus 3. Mačiau paustą, kad renka jau moterų treniruotis, taip. Jau kažką būrė, sprendžia tas problemas. Bet vat, tas ir yra gerai, kad žinai, tos problemos yra sprendžiamos. Nėra, kad nu, čia mes negalim
nesugebam, nėra kaip. Tiesiog pagrindinis kažkas. Dalykas, kuris, sakykime, tą hipotetinį klausimą daro, sakykime, sunkesniu, tai kad nu, dažniausiai tokio, pavadinkime, vidutinio dydžio mieste savivaldybė neturi pinigų remti dviejų, sakykime, galbūt konkuruojančių komandų. Nu, ten žinom tuos konkursus ir iš principo greičiausiai taip nebūtų. Nu, keista, kad jeigu ir būtų. Man atrodo, esam kalbėję kažkada, kad turbūt ekrano šansai padidėtų, jeigu Panevėžys smuktų rezultatų prasme. Bet Panevėžys panašu kyla no. rezultatų prasme. Taip, tai todėl čia yra tai čia ekrano privatus. Šansai, manau, mažesni dėl to, nes, nu, žinai, taip jeigu Panevėžys būtų ten aštuntas, gal tai... Saldybė, manau, būtų labiau suinteresuota gal tada remti ekraną, legendinį vardą ir panašiai, bet kai dabar yra tokie geri rezultatai metai iš metų. Gerai organizacija, gerai dirba no, tikrai. Taip, ir čia gerai nuo privataus investuotojo, sakykime, to projekto priklausytų, kiek jis galėtų skirti ir kiek norėtų, bet vėl tada klausimas, kaip tu pamatai, kad galbūt tam mieste nėra tokio palaikymo, kurio tu tikiesi. Ir kam tada daryti tam mieste? Ir kam tada daryti? Aš čia buvo hipotetinis. Su Panevėžio klubai žaidžia Europos atrankoje. Nes atsiminkim, atrodo prieš 3 metus Vilniuje, atrodo buvo FK Vilnius, ane, su Narbutu, teisingai, tai žmogus kaip ir tikrai norėjo padėti, bet pamatė, kad labai didelio palaikymo nėra ir tada jis truputį atsitraukė dabar persiorientavo moterų, ir nu, sakykim, nuo tos pagrindų, nuo pamatų pradeda o ne nuo, sakykime, vidurio, tai kas teisingai svarbu, kad tokie žmonės neišeina iš futbolo, o per, sakykime, realiai vertinę galimybės susiskoncentruoja galbūt ilgalaikesnį tikslą, bet svarbiausia, kad nepabėgo iš futbolo ir turi vilčių, ir norų, ir vizijų, ir tik tai sėkmės. O Runas nepaklausė, kaip žodį pasakė? Kai aš pasakiau, tai klausiu, kaip žodį pasakė. Kaip Arūnas ilga... Bet žiūrėjai, įsižeidė. Kokį žodį? Ilga, imžiš, kažkesnį, kažkaip... Nu, paklausysim. Atsisuksim. Atsisuksim, paklausysim. Pabaigiant turbūt apie Panevėžį, dabar jau apie futbolo klubą Panevėžį. Kaip manot, ar sėkmingai veiks Panevėžio žaidimas Europoje? Manau, kad labai šiaip urbanas... Aš tai pasakysiu, nuo burtų labiausiai priklauso. Čia norėjau, čia rezultatai, vyrai, čia rezultatai nuo burtų priklauso, kiek toliai. Bet ar žaidimas veiks? Aš manau veiks, nes Europoje... Ar žaidimas tinka. Veiks? O tai nepriklauso žaidimas nuo varžovų? Bet suprantai, aš manau, tu gali bandyti kaip Vilniaus Žalgirį žaisti nu, prieš Ferenčvaros kontroliuot kamulį, bet Ferenčvaros įmuša į varčius. O Panevėžys, va, bandys ant tų savo vieno ridenimo arba... Bet žinai, čia vėl labai daug kas irgi priklausys ir nuo fizinės formos toje sezono stadijoje. Nes, nu, aš kažkaip netikiu, kad gali va taip lygiai visą sezoną ir išvaryti. Tai va, bijau, kad nebūtų būtent tuo metu kažkokios dobelės ar kažko, nes, nu, dabar gera banga, vis tiek ateis kažkada. Nu, taip, bet pažiūrėk, kaip jie kompaktiškai ginas ten. Net ir tikrai dar labiau susižaidžiant, net ir geram klubui bus reikalų pramušti, nes čia kaip jau mačiau rungtynėse su Kauno Žalgiriu, ten polėjas ant vidurio. O tai galvoju, čia jau atvira futbolo tai šiaip, žaidžia. Mes nu, labai nesiplėtėm tose rungtynėse, tai ten antram kelinį praktiškai visi urbano keitimai buvo stiprinantis gynybą. Ten Mileva išėma, eina į aikštę Remeikis. Jaunuolis, ne? Nu, ta prasme, labai, labai iškeitė būtent į tokio labiau gynybinio plano žaidėjus. Tai sakau, jų dažnai polėjas ant 25 metrų stovi, visi kiti ant 20, 16 ir 20. Tai... Tarp kitko, dar vienas apie Panevėžį dalykas. Mm. Turės, jau turi naują fizinio rengimo trenerį. O. Nes dabar, kai Leo buvo nupirktas, nebuvo komandoj fizinio rengimo trenerį. O kas čia bus, žinai? Užsienietis kažkoks atvykęs. Tai jau vakar, vakar stebėjo rungtynes su Kauno Žalgiriu, bet iš Panevėžio į Kauną turėjo atvykti pats. Nu, kažkas gal atvežė, nežinau, kaip ten buvo, bet esmė, kad Urbanas į autobusą dar neįsileido. Farta, ne? Farta. Geras. Nes atėjo Bronius Vaitekūnas, klubo direktorius, sako, čia atvyks mūsų fizinio rengimo treneris, nu, tipo, kad įleistų apsaugą, nes, sako, nu, neturi dar nei jokios kortelės, nieko, nu, tipo, atskirai su komanda. Tai sakau, jūsgi neturit fizinio rengimo trenerį. Ne, tai va, naują turim, atvažiavo, bet dar Urbanas neleido nei autobusą, niekur neprileido nei treniruotės. Tu ką turi, manai, kaip veiks? Ne, tai dauguma, sakykime,
A lygos klubų vis tiek pradeda nuo gynybos rungtynės. Ir nu, pradžiai toks žvalgyba vyksta, o tai, ką Panevėžys žaidžia, tai jiems nebus kažkokia naujiena. Ir tą, ką jie visą laiką žaisdavo, jie realiai pradės ir UEFA tuose etapuose tą patį žaidimą žaisti. Todėl persistatyti nereiks, tai manyčiau vienas yra iš pliusų, kad tai nereiks kažką galvoti prieš rungtynės. O dabar šį kartą už savaitės žaisim taip, nes Europa nu, žais taip, kaip ir žaidžia lygoje. Arūnai, tau dar vienas klausimas. Iš kart Bogdan Novickį klausė, ar Oskaras yra talentingiausias jaunas žaidėjas, su kuriuo tau teko žaisti? Pakankamai nemažai galvoju ir nu, kažkaip kažką panašaus galbūt ten galim buvo bandyti pritemti, bet tikrai jisai matėsi. Galbūt buvo man klausimas tik tai dėl jo tokio labai tokio smulkumo ir jo tokio charakterio, kad jis yra visiškai labai pakankamai uždaras, tik tai paklausys, pasišypso ir viskas, tokio drąsos, sakykime, iš dalies stygiaus nebuvo, stygiaus drąsos, sakykime, ir tas va smulkumas jo, nu, nors jis ten greitas, tai bus viskas tvarkoj su juo, bet va tas va smulkumas ar aukštesnėm lygmenyje ne... Nepamaišys, bet nu, bet žaidė Slavijai. Jo, taip, jisai tikrai ir išvažiavo laiku, ir gerą klubą, neužsilaikė. Ir tas klubas pakilo dar Slavija, nu, ta prasme, Slavija. Čempionų lygą. Ir čia yra ten su Kinijos investuotojais, tas klubas yra tikrai su labai gerais atlyginimais ir didelė konkurencija šiaip tai. Todėl, jeigu imti tokį jauną amžių, tai aš manau, kad taip. Viktoras Taišiūnas klausia, ar galėtų Lukas ir Benediktas pasidalinti savo istorijomis, kodėl jie pasirinko sporto komentatorių profesiją, su kuriuo futbolo ekspertu Lukas ir Benediktas labiausiai norėtų komentuoti futbolą. Ir yra pateikta keletas pavyzdžių, Arūnas Klimavičius, Žydrūnas Grudzinskas ar kiti. Nu, taip pat kaip pradėk. Kaip pasirinkau, tai net nelabai rinkausi, iš tikrųjų kažkaip taip tiesiog atėjo. Mane gal pasirinko šitą profesiją. Ne, nu kažkaip taip gavosi tiesiog. Nebuvo taip, kad tiesiog. Ką pirmą komentavai? Ne, tu vis tiek kažkas tai pakvietė. Ką? Ne, buvo Facebook'e konkursas. Aha. Nu, ne konkursas, ieškojo Facebook'e. Mažeikių krepšinio klubas. Savo transliacijom ten parašiau. Čia kelinti metai? 5 metai atgal. Aha. Tai čia tu 13? Kiek tu metų? 13, 12? 15. Ai, 15. 9 klasė. Ok. Ne, gerai viskas, bet neįsižiūrėjai, Benediktai viskas. Ne, tai aš neįsižiūrėjai. Jo. A, ir ten jis prasidėjo tavo, taip? Na. Po to žingsnis po žingsnio, kaip ir pastebėjo taip. Vis geresnį prodiuserį tave. Jo, žinojau, su kuo reikia permiegot. Taip, aha. Tvarai, neklausiu tavęs taip, bet... Jo. Na, Petrus atvarus. Bet šiaip atras. Iš principo... Nu ir su kuriuo futbolo ekspertu norėtum sukomentuoti? Su Arūnu dabar jau nebenorėčiau. Ne, tai aš žinau, nes aš ne komentatorius. Ne, bet būtų įdomu su Arūnu, iš tikrųjų. Kaip, ne, bet iš tikrųjų ne komentatorius, todėl gali rinktis kitus. Šiaip Lietuvoje. Tai ne kaip komentatorius, būtume ekspertas. A, kaip ekspertas. Antras tas. Aha. A, bet tu nemoki antra, būti antras. Antras, gali būti tik pirmas. Labai daug šiaip Lietuvoje, kalbant apie futbolo komentatorius, tų ekspertų netgi gal daugiau yra dabar negu Play by Play irgi su Nagliu šnekėjom, sakau, blemba, sakau, ta maža rinka transliacijų, sakau, Nagli ir tavo biškį pagadino komentavimą, žinai, kad tu, nu, nes jis turėtų būti tas visiškas ekspertas, tas antras numeris, bet kai reikia komentuoti vienam, nu, tai tu turi komentuoti ir tą Play by Play visą. Tai tų ekspertų daugiau, man atrodo, negu šiaip komentatorių. Ir Lukai, ta pasakyti, buvo tas Europos, ne, aš realiai pamačiau, kad tikrai Lietuvoje yra... Ir nu, kaip daugiau pradėjau tą sekti, tikrai daug gerų komentatorių. Nu, kažkaip gal... Nežinau, anksčiau gal nesekdavau. Mes su Vaitkevičium dviese porom, bet man teko ir atidarymą. Jo, su Grudzinsku atidarymą komentavom. Tai šiaip labai, ta prasme, vat ir yra tas dalykas, kad turi būti dvi rolės. Play by play ir vat šone, kai būna su Žydrūnu, ekspertas. Jama su Grudzinsku daug komentavo, ne? Nu, tai jo, nu tai jie visą realiai ir atkomentavo paskui, ta prasme, jų pora buvo ir mūsų su Giedrium. Tai tarkim, mūsų su Giedrium pora, nu mes buvom, ta prasme, abu tokie play by play komentatoriai, tai aš kažkiek daugiau traukiausi bandytas analizės, nu bet aišku, man sudėtingiau šitą daryti, aš irgi labiau play by play.
O man Grudzinskas irgi patinka, nes jo, aš taip pavyzdžiui, aš žiūriu, jo, kai jie su Višniausku ja. Komentuoja. Tai... Grudzinskas turbūt šiaip geriausias yra ekspertas, komentatorius futbole. Jo, taip, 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 tikrai. Ir netgi bendrai, ką? Po Arūno. Ne, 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 ne. Ne, aš ir kartais apastebiu tikrai. Ir netgi bendrai turbūt visam sportui, labiausiai išreikšta ta rolė jo. Ja. Jo, nes tai yra ir balsas, ir... Ta, ir žinios. Ir žinios, ir tas, nes kartais aš netgi pastebiu iš tikrųjų, kad tu, pavyzdžiui, kaip Anglija žiūri ir ką, ir būna koks momentas sudėtingesnis. Labai gerai paaiškinai. Ir galvoju, aš tą sakyčiau, ir žiūriu, pasako, ir žiūrėjus, tuos pačius, sakykime, realiai, tas pačias frazės, gal kelias žodžius skait, bet ta prasme žiūriu, nu, ta prasme, taip, tikrai, nes pastebėjo tą ir tą, tai šiuo klausimu Žydrūnas tikrai, manau, kad yra... Tai šiaip fainai dabar, pažiūrėjau, LKL darom, tipo, kad komentuojam dviese, bet ten iššoka, pažiūrėjau, Mačiulis Jonas Krapikas buvo, ai, bet Krapikas ten iš vis kažką... Krapikas visą grą, bet, bet Mačiulis ten iššoka, ten minutį į dviem, žinai, tai tokie... Šiaip tai geras formatas. Tai mano dar irgi, aš dar irgi lygos, irgi, sakym, tiem, kas komentuoja ar ten organizuoja, buvo, man atrodo, vienas kuklis, vienas buvo, ne, buvo... Kažkada jo, rinktinė kuklis. Ai, rinktinė buvo, tai va, aš pasiūlyčiau ten mėnesį vieną kartą tokį, vis tiek tų rungtynių daug yra paimti bet kurį futbolininką ar kažkokį, galbūt tokį kaip mažiau žinoma, sakykime, kuris ir kartais tas įdomumas, kad tu žiūri ir futbolą, bet pamatai, kad tas futbolininkas nebūtinai tai būtų futbolininkas, gali būti ir ne. Treneris. Ne, aš treneris ar... Aš šiaip mėgstu tą padaryti, aš esu prieš kelis sezonus, dar kai Hegelmanai žaidė pirmoji lygoje, gal, ne, dar net gal ir nežaidė net pirmoji lygoje. Tadas Vilkevičius dabar yra asistentas Kerlos. Aš jį buvau kelis kartus pasikvietęs komentuot, nu, tai irgi visai gerai būdavo dabar į Viaplay, buvau pasikvietęs Roką Pranaitį. Tai irgi, ta prasme, nu, visai kitas yra, kai... Aišku, nėra daug žmonių, kurie ir gerai supranta, ir gerai gali kalbėti. Čia irgi yra, turbūt. Bet čia yra to, kas kviečia truputį numatyti į priekį. Taip, taip, taip. Tai žinai, tu... Iš bendravimo, iš dar kitų. Tai tikrai reikėtų surinkti, ne tai by fact, nes kuklys labai gerai susiklausė. O šiaip visumoj dar prie komentatorių ir tuos svečius, ypatingai televiziniam transliacijom, nes man čia... Manau, kad vienas svarbiausia, kur tu kokybiškai turi skambėti ir vertinimai galėtų atsirasti, žmonės galėtų vertinti komentatorių. Žiauriai faina būtų, kad reitinguot galėtum žiūrėdamas. Taip pat, kaus nieks nebeprileistų paskui po tokių reitingų. Ne, jis turi kitų pažinčių. Nebūtinai ten, žinai. Ne, turėjom čia dabar LKL komentatorių, tipo, mitingai buvo padarę, žinai, apklausą, tipo, ekspertų, nu, ta prasme, žurnalistų, man atrodo, krepšinio ir fanų. Tai ten kažkaip labai geri visi tie vertinimai. Bendrai, ta prasme. Kelas išdirbęs jau tai yra, čia, žinai, nereik meluoti savo, bet jie ten... Jo, bet, nu, tu sakai apie tą vertinimą, žinai, tai va, sakau, kad buvo toks Taip, okay. Tai futbolą galėtų tą padaryti, labai faina būtų. Ir sakė, kad jūs filmavo irgi kaip ten atsisukat, bet kaip nerodo, tai nerodo jūs. Nes ne visų dar yra, tai turbūt todėl. Nu, tai nieko, ketvirtam rate. O dar apie transliacijas, jeigu šnekam, tai... Arba apie Luko karjerą nepašnekam. Ai, nu, davai. Kada tavo prasidėjo karjera? Mano irgi prasidėjo prieš, kiek čia tų metų, 6 kokius, 7 gal. 14, ne kažkas. Jo, buvau pirmam kurse, rašiau futbolas LT ir pasiūlė Budraitis, sako, Kaune, salės futbolas, tipo reikia, dabar galvoju, gal Kauno Arsenalas prieš Kauno Chelsea kokį. Neatsimenu tikrai, kas žaidė, bet jo, sukomentavau tą futsalą. Tai pirmas grajas jau buvo Arsenalas su Chelsea. Tai, realiai. Sakau, nepamenu, bet kažkurį iš šitų tikrai buvo. Tada mano antros rungtynės pas legendarinį Audrių Navicką iš Jonavos. Tai buvo regionų krepšinio lyga Lietuvos sporto universiteto toj salytėj iš balkono, nieko nematant, komentuojant LSU prieš VDU. Ir tada, kaip Arūnas sakė, produseriai pastebėjo ir kreipėsi į mane Rimvydas Čekavičius. Irgi legendinis. Legendinis, kuris tuo metu ir A lyga, ir LKL, ir visa kita. Tai ten dar, man atrodo, atgavau vienas regionų krepšinio lygos rungtynes ir labai greitai šokau ir LKL, ir į A lygą. Žinok, jį nematant komentuoja, tuo leisi. Jau sugebė nematant komentuoti. Aš tai žiūrėjau. Iš sunkios situacijos išsukai. Ne, tai čia šiaip irgi galėtume kažkada atskirą temą padaryti įspūdingiausios komentavimo vietos ten. Tai dabar kol kas kiek komentavau, turbūt visas rungtynės išskyrus VDU šitą centrą, tai visos iš autobusiuko.
A lygos. Fantastika. Ir pirmos lygos. Aš žiūrėjau paskutinį Arūno intervą, kur Lukas darė paskutinį rungtynį, kur sužaidė. Ai, Klaipėdai. Ja, tai ir Lukas dar toks kuklus, ir Arūnas tai dar metai irgi nekalbėtojas, kaip dabar. Tai, Arūnas toks... atsiima už karjerą. Ja, tokias, žinai, klišinės futbolininko. Gal ir klausimai buvo, žinai. Tai nuo ko Arūnai pradėjai futbolą? Bet, jo, dar kažką norėjau sakyti apie transliacijas, kažką. Nebesakyk jau gal, mesgi žadam pasikviesti, ką nors iš transliacijų. Čia klausimai ištrynį vieną. Jo, nes jau daug. Tai negaliu, tai gerai, negaliu papletkinti, biškai negaliu. Gali, prašau. Girdėjau, kad turėtų būti, gal kažkaip nori padaryti, kad ir internetinėse transliacijose A lygos būtų kažkokie pre-game show. Nu, nice būtų. Toks tipo kaip laidelėse, ne? Nu, kažkas. Nori bent jau trenerių intervai. 10-15. Aš žinau, kad čia Luko klausi. Ne, aš girdėjau tokių kalbų. Aha. Ir dar girdėjau kalbų kažkokių, kad čia bus šimtmečio proga, kad taip nori padaryti 100 rungtynių vienu metu, kad vyktų. Gegužės 6. Tai čia bus, jo, jo, taip. Ir kad norėjo, tai šitas jo, bet kad norėjo padaryti 100 transliacijų vienu metu. Ta, prieš keliant šitą klausimą žmogus pagalvojo, kiek fiziškai čia įmanoma. Ne, sakė įmanoma, Kestutis Aleksandravičius linkėjimai, sakė, kad įmanoma, jeigu pusę metų, pažiūrėjau, ruoštumės, tai būtų įmanoma. Tipo, su telefonais kažkaip, tipo, jeigu būtų ten klubo atstovai. Nu, bet, jeigu daryti rekordą, pažiūrėjau, žinai, nu, 100 transliacijų vienu metu Lietuvoje, žinai, vyksta futbolo transliacijų. Gineso rekordų knyga. Nu, tipo, gal ir fainai visai. Okay. Tai va, lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir man tas Sarulis klausia, kiek ekipoje turi būti legionierių kiekvienoje ekipoje. Pavyzdžiui, Neptūne, Žalgiryje, B ir kitose ekipoje. Kiek turi, tai, kiek gali būti? Klausimas skamba, kiek turi. Tai čia nuo noro. Ne, čia pagal įstatus. Nu, arba... O šiaip kiek pirmojo lygo yra ribojimas? Tai aš galvoju, kad jūs pasidomėjate. Ne, tai įstatui kiek? Internete yra įstatai. Ne, tai turbūt aš daugiau spėti, bet tai veitim į tą. Tai gerai, klausia, kiek turi, tai pažiūrim, kiek turi. Ne, tai ne, tada pakrypėm klausimą taip, kiek jūsų manimų turi būti legionierių. Tai turbūt, man atrodo, čia tokie kryptis ir yra. Kiek tai Žalgirį B, tai nulis. Ne, kiek tu, ai, Žalgirį B, tai nulis. Aš tai sakyčiau, kiek nori. Vienas. Žalgirį B. Ne, aš sakyčiau, nu, tai ten trys. Žalgiris B tada. Ne, nu, tai kiek klubas nori, tiek gali būti. Mano manimu, maksimum 3. O kaip jums atrodo tas, kai, va, tarkim, toks Žalgiris nusiperka žaidėją ir jisai bėgio Žalgiris B? O ką jam veikti? Ne, reikia. Ta prasme, gerai, Olubis jaunas. Nu, o kaip buvo šitas Venelinas Filipovas, kuris tipo, kaip ir pagrindinė sudėtis buvo pirktas, praktiškai nežaidė. Nu, bet žinai, nu, tai tu negali tam žaidėjui nu, visiškai duoti nežaist. Ta prasme, ir visą sezoną tiesiog pralaikyti be jokios formos žaidybinės ir be nieko. Kaip jūs vertinat tokį skautingą? Ne, tai čia taip, tai čia vienareikšmiškai yra. Ne, jis praktikos įgauna. Nes pernai buvo sudžiavo toks klausimas, kad jiem pradžiai, kol nedavė, kol Tatko su nemanė gerai stovėjo, kad jiem iš vis nedavė žaist. Ir sako, nežinom, ką daryti, nes, nu, tipo, jeigu tu išleisi į Žalgiris B su vaikais, jis iš vis sulūš psichologiškai žmogus, bet išlaukė savo šansą ir daug žaidė po to ir viską, bet nu, čia toks, kur, nu, žmogus tiesiog neturi kaip įeiti žaidimą vieną, bet kai tu matai, kad, nu, tiesiog negali žaisti pagrindinį komandai, tai man čia yra, wow. O tai Neptūne kiek gali žaisti? Neptūne... Dabar žaidžia, kiek nori, iš tikrųjų, geru, kad taitų ją lygą. Geru atvažiavo ukrainiečių, dabar keli. Fainai. Vienas gynėjas. Vat, tai aš manau, kad pirmojų lygų turbūt 5 netgi gali žaisti. Žaidė dabar pirmas rungtynės, kaip tik su Dainava, vienas gynėjas, tai sakė Trakys, kad jo, tipo, jis ten iš Šachtariaus, tipo, jaunimo komandų, kad domėjas prie Saint Germain kažkada. Bet žinai, dar aš buvau tada biškį išėjęs. Dabar grįžau į tavo tą... Tavo išėjimai. Jo, dabar grįžau. Aš bet vien klausiau vieną ausimą. Countdown'ą galima padaryti, kiek Arūnas išeina. Bet vieną ausimą klausiau tavęs. Kaip vertin, kad ten Žalgirį žaidė, ne? Pirmo lygui Žalgirio legionierius. Nu tai paimto startinį sudėti. Nu, Žalgirio komandinį startinį. Jo, bet suprask, tų legionierių yra žymiai daugiau negu, sakykime, vietų ir gali žaisti pirmoje lygoje. Ir yra čia tiesiog formos palaikymas ir dėka, kurio, sakykime, po to galbūt grįš į pirmą komandą. O jeigu negrįžta?
Čia kita problema, vasarą išvažiuoju namo. Tai va, bet, nes aš pats esu žaidęs, yra tekę žaisti antrojo komandos. Po traumų dar ne, kažką. Ne, ir ne po traumų, žinok, esu žaidęs. Nu taip, taip, bet aš sutinku, kad tu yra aplinkybių, bet kartais, kai žiūriu, suprant, kad nu, jis visą sezoną nežaidžia. Tik už Žalgiris B bėgioja. Ne, čia jau tada problema scoutingio ir visą kitą. Bet jeigu tu sužaidė, pavyzdžiui, į metus, nu, dvi, tris rungtynės bendruoju, sakykim, ten po geltonu praleidavo, sakykim, ar, tai ar tu praradai kažkurį laiką vietą, sakykim, startė, va, sužaidė dvi, tris, tai va, čia aš tikrai nieko blogo nematau. Šiaip jis labai fainas žmogus, aš bendravęs gyvai, kai variau su Žalgiriu, tikrai nu, geras žmogus, bet, nu, futbolikas. Kas? Filipovas, kur žaidė, Venelinas. Venelinas. Ai, kur Baravykas ant suolo sėdėdavo dažnai tuo metu. Va, klausimas irgi, dėl ko jis buvo taip, kad jis žaidė prie Urbono. Ir kontraktų treiktė metam. Ir Zubas atėjo. Taip, mm-hmm. Zubas pradžioje jį leido, ale, nu, duot mm-hmm. šansą. Bet tas šansas baigės to, kad visą likusį sezoną tiek prie Martinso, prie kitų sėdėjo ant suolo. Gerai, važiuojam toliau. Lukas kažką turi prieš Filipovą, man atrodo. Aš visiškai nieko. Tautvydas Balkauskas turi irgi tris klausimus. Ar Žalgiris, čia jums spręsti, kuris turi stipriausius lietuvius iš visų komandų? Čia turbūt apie krepšinį, ne? Nu, kaip pakreipsi, Rūnai. Tai pakreipiam, kaip nors įdomiau. O čia stipriausius fiziškai, tipo, kaip čia? Vėl kaip pakreipsim. Ne, turbūt čia klausimas apie Vilniaus Žalgirį. Kreipiam prie Vilniaus Žalgirio. Ir turi stipriausius klausimas. Lietuvius iš visų komandų. Ne, ne, ne. Labai įdomus klausimas, taip. Tai iš visų komandų Lietuvos. Aš pavyzdžiui, sakyčiau, kad būtent tie abu Žalgiriai ir konkuruoja dėl to. Nu, ta prasme, taip. Čia tarp šitų dviejų komandų yra klausimas. Pažiūrėkit, kiek rinktinė paima. Vat būtent, aš vien pagal šitą faktą. Ja. Kiek paima ir kiek potencialiai dar paimtų, jeigu netraumas. Tai gal net Kauno Žalgirį daugiau paimtų. Palauk, tai Vaitkūnas, Dapkus, Girdvainis, Sirgedas. Keturi tokie užtikrinti. Nu, Mikelionis suduvoje irgi yra, sakyti, tai dabar suduvoje irgi yra lietuvių. Vartininkai, žinai, visą laiką ten, ar vieną ar kitą paimsi, ten iš esmės didelio skirtumo kaip ir nėra. Tai kas skaičiam, kad penki Kauno Žalgirį. Nu ir dar pernai, jeigu Šilkaitis buvo iškviestas irgi į nacionalinę. Aš dar sakyčiau, dar kitaip, dar galbūt klausimą kreipčiau. Mes kaip dabar tai labai protingi, ta prasme, kaip susijo ten devyni turų. Kaip visą laiką, mes protingi po devynių turų. Bet tada klausimas galbūt ar sezono pradžioje, nes dabar, sakykime, tas pats ir ten Pijų žaidžia, ne, sakykime, ir kviečiamas, ir Linas tikrai, Klimavičius pakankamai, tikrai gerai ir rinktiniai žaidžia. Tai va, jie, sakykime, prieš sezoną tikrai nebuvo tie, kur, ant kur, nu, sakykime, prieš sezoną negalėjom garantuoti, sakykime, nu, ypač dėl Pijus galbūt, kad bus įsirinkiniai, sakykime, taip, sezono pradžia labai gera, tai dabar, sakykime, nu, kaip ir jau yra konkurentas Žalgirio, pavyzdžiui, tam pačiam Mikoliūnui nu, ir kitiem futbolininkom. Ar, pavyzdžiui, mes nesitikėjom turbūt, kad iš Suduvos nebus futbolininkų rinktinėje. Mes prieš sezoną tikėjomės, tai va klausimas, kaip dabar, tai mes jau protingi labai čia sėdim. Nu, ir... Aš Suduvos nesitikėjau, tikrai. Tai ten šiaip vienas būdo geriausiai, tai paskutiniu metu Benetą. Nu, niekada Suduva per savo auksinį laiką ten daug ne, bet tai, tas pats ir, nu, ir dabar ir Januševskis atvažiavo, sakykim, gal tai nėra pagrindu, ten rinktinės, Matulevičius, Slavickas, sakykim. Ne, tai kartais. Tai kartais, jo, bet, nu, prieš sezoną truputį kitokios buvo požiūriai ir negu dabar dešimtam turi. Tai į klausimą Tautvydui atsakysim taip. Greičiausiai, bet trumpai ir aiškiai atsakysim. Greičiausiai, kad taip, bet po 10 turų pasirodo, kad tikrai yra stiprių futbolininkų ir kitose nu, komandose. Pakėlė, man atrodo, tai kalbėjom, kad turbūt Kazlauskas, prieš sezoną kalbėjom, turbūt stipriausias ne, lietuvis A lygui. Nekalbėjom taip? Nu, kad pranašiai, kad ta prasme, tai čia vienas nu, iš geriausių, sakykime, nu, vienas geriausių, jo, bet nebijokim, aš pasakyčiau kartuotis, nes ir pats mes pamirštam, ką kalbėjom iš dalies, tai ir ne visi žiūrovai ir visus tos podcastus. O dar jeigu meluojam ką nors, tai jo, tai ta prasme. Bet žinai, jeigu meluoji, nežinodamas, kad meluoji, tai gal neskaito, kad meluoji. Kitas klausimas. Iš pirmos lygos ar kažkas be Dainavos, Nevėžio ar Neptūno jau kitais metais finansiškai būtų pajėgusi pirmą lygą ateiti? Į A lygą turbūt, nes nu, iš pirmos lygos. Na, va, kaip pakreipsim vėl. Kaudama apie A lygą. Ar Mažeikiai surinktų pinigų, esant reikalų? Šiaip turtingas nori, miestas Mažeikiai. Turtingas surinktų miestas Mažeikiai. Šiaip čia galiu vat, pasakyti apie tos mažus miestus. Man labai patiko Jono Vainausko mintis. Aš dažnai gal skeptiškai kažką žiūriu, ką jis kalba, bet ta mintis, kad mažesniems miesteliams nereikia visų sporto šakų komandų. Sme, kad, nu, okei, ten dar Mažeikiai, ten 8 miestas, gal top 10 dar, okei, gali sutilpt, bet dar žemyn važiuojant ten, nu, nežinau.
Šilutai. Biržai. Nu, nereikia dviejų komandų, prasme, nereikia ir futbolo, ir krepšinio. Reikia išsirinkti vieną kryptį, kurią tu eini, ir ten skirti ir tos saldybės paramą, ir tiems remėjams paprasčiau, miesto verslininkam visiems. Tai kas, tai, nu, taip, da, šios, yra. Čia, kad ir toks Jonava. Bet čia, ką tu kalbėjai, iš visokios komandos, net ten trečioj lygoj ne, nu, tai, futbolo. Ne, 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 bet nu, ta pati Jonava, pavyzdžiui, Alitus, nu, matom, kad galų gale nesuveikia. Ne ten, ta prasme, taip. Nu, nepersplėžiu. Bet, ką reiškia nereikti, jeigu yra entuziastai, kurie tiek vieno, tiek kitos tai sporto šakoje dirba, tai ir jiem gerai sekas. Tai ne, nu... Sakai, sorry, nesportuokit, visus vaikus išvarai. Ne, ta prasme, sportuoti kad jie išėjo pirmą lygą ir sakai, ten daugiau nebus pinigų, mes neduosim, yra 100 000. Nu, aš manau, kad geriau salybė, jeigu ten skiria dviems klubams, dviem sporto šakoms vieną bendrą sumą dalina per pusę, tai geriau duotų vienai sporto šakai vieną tą ir tu galėtum siekti aukšto rezultatą. Ne, nu kita irgi turėtų būti, bet pirmoji lygui ten nu, taip, makaluotis. Taip, taip. Nu, aišku, aš, čia ne, ne, aš čia įdomi diskusija. Čia galima diskutuoti labai plačiai. Nukerti reiškias galvą apskirtai su jaunimo užimtumu, nes vizija... Ne, tai aš nesakau, kad reikia... komandą makaluotis pirmoji lygui. Tai gerai, o kokia motyvacija tada tiem vaikam ar... Tai yra kiekvienas... Išvažiuoti kiekvienas, į kitą miestą? Vieno, biržai turi futbolo komandą... Širvena. O kokį ten miestą sakė? Kažkokį tokį dar. Mažeikį. Mažeikį. O Mažeikį turi krepšinį, tai tu su Mažeikis futbolė makaluojasi pirmojo lygų ir supranti, kad išaugai marškinėlis važiuoja į biržų komandą, kuri turi futbolo komandą, o krepšinį, nu... Bet jau čia labai mažu mes bet, nu, bet mes matom, kad nesutelpa. Čia labai, tarkim, man ta mintis patiko tikrai. Skiria, ne, finansavimą kašį, dabar viskas gerai, rezultatai geri, ateina futbolas, nėra pinigų, nu ir toks, žinai. Ne, Farūnas pramušė kitų pinigų. Ne, aš taip Jonavą neimčiau kaip pavyzdį, nes imti šio sezono Jonavos rezultatus ir sakyti, kad dėl to, kad savivaldybė neduoda pinigų, nu ne, tiesiog tu pažiūrėk, ten esminė bėda, kad jie mėnesį prieš sužinojo, jų dabar pasiruošimo etapas tik baigės, va, jie pradės žaist kažką. Taip, gal ten pinigų nėra kalnai, bet jeigu gerai, jie būtų pradėjo normaliai ruoštis. Alitus, tarkim, tas pats. Ne, tai žinok, ta prasme, nu, čia vėl ta grįžta prie tų pinigų klausimą. Nu, žiūrėk, tu, pavyzdžiui, tu žinai, kad ta prasme, bus tų pinigų, tu nesvarbu, kada tu žinosi, ta, kad nu, tu iš dalies sužinosi, nes jeigu pinigų yra, tai ir tu pateksi. Tai gerai, Alytų davai, tai pažiūrėk, kiek gauna Dzūkija, kiek gauna Dainava, tai Dainava ten kapeikas gauna, tai jeigu tu permestum tenais į Dzūkiją, manai Dzūkija ten kažką rezultatai pagerėtų. Bet tai dabar duodam Vilnių, kurios nebus, sakykim. Bet aš kalbu ne tik apie saldybių pinigus, apskritai apie miesto, kiek yra įmonių ir kiek gali remti, pavyzdžiui, vieną komandą. Benediktai tikrai. Bet čia Alytus šeštas pagal dydį miestas. Nu, gerai. Čia nekalbam apie, nežinau, biržus, kur šienas, ne, bet aš kur 10 000. Aš tau ką bandau pasakyti, kad, nu, pažiūrėk, į Alytaus reprezentacinių komandų pastarųjų metų rezultatus. Nu, jų nėra gerų. Dainava iškrito, nu, Dzūkai va, pateko į play-offus Dzūkiją, bet prieš tai, nu, eilę metų pačios komandą, ta prasme. Tai jeigu būtų vienas klubas, Dainava, tarkim, aš manau, Alytus turėtų eiti į futbolą, ne? Ir viso miesto pinigų srautas į sportą eitų į Dainavą tik. Tai, manau, būtų tai rezultatai žymiai geresni. Nu, toks čia, mano tame, kampas. Tame yra logikos, bet... Bet tu labai gerai sakai dėl jaunimo ir dėl vaikų. Tai turi būti motyvacija. Taip, taip, taip. Čia irgi labai geras kampas. Gyveni, augi, žaidė Alytui, bet žinai, kad važiuosi žaisti į Prienus. Čia geras kampas irgi labai. Ne, į Marijampolę, didesnis miestas. Nu, tai čia toks... turbūt nėra vienos tiesos gal net, aš net nežinau. Paskutinis Tautvido Balkausko klausimas, kodėl Arūnui užkliuvo žmonės čipsuotais pirštais? Giskanu, kokie jūsų mėgstamiausi? Dabar mes čia daug kalbėjom ir dabar aš kažkada sakiau apie čipsuotis pirštus, bet kokia ten tema buvo? Ten buvo, kad komentuoja, ne, ten buvo klausimas vieno vaikinuko apie žiūrovų lankomumus ir panašiai, ir tu ten taip piktai atsakai, kad nečipsuotis pirštis prie klaviatūros rašytojų stadioną reikia eiti ir pradėti nuo savęs. Supratau. Ir sižeidė, kad... Nusivalyti trupinius reikia. Ir kodėl užkliuvo? Nes iš principo... Tu... Ne, tai dabar klausia, kokius čipsus mėgstis. Ne, tai dar klausimas pradžioj. Kodėl užkliuvo čipsuotais pirštais? Nes toj, kaip čia maisto, toj piramidį čipsi apsiotai neužima ten kažkokios vietos, jie nėra naudingi ir nelabai aš ir jų valgau. Žinok, nu kaip, dabar atradau ten gyrą neblogį vietą. Kokie? Anksčiau man nei vaikam aš per daug nieko nepėmė. Ten su džiovinti burokėliai yra... Ai, tie geri. Ne, ne, ne. Nu va, ten tokie ekologiški. Tai čia tie lietuviški?
Jum. Ne, yra ne tik čestų. Nu, nereklamuosim, nes... nereklamuosim, bet... Jis tai nemokau, štai koks skirtas. Jo, tai jo pabandyti tau išmušti. Ir... tai rašė man jie, rašė. Barterių siūlė. Tik kodėl mes dar nevalgom? Aš irgi nesupratau. Kitos aplinkybės, biški vyručiai. Mes čipsus valgom ir kalbam. Dabar sėdėtume su riebalu. Čia po tu mano žodžiu ir jie paskambino, ne? O, šitas gerai šneka, šitas gerai. Ir Benediktai tau šią sakė, atsakysi gal tu apie kokie skaniausiai. Kuriuos labiausiai mėgsti? Pringles gal. Pringles. Man Pringles kažkaip būdo gerų laikų čipsai, kai mažesnis turėdai daugiau pinigų. Pringles nusipirksiu. Šiaip tai Estrelos mėlyni, klasika. Aha, kažkaip buvo, pradžioj buvo mėgstamiausiai čipsai, nes vieninteliai turbūt buvo, paskui buvo visokių kitokių, bet apsisuko. Ką tu kalbi pirmis, vieninteliai, ta prasme, aš kai Arūnas augau ir Lukas, tai gal buvo vienintelį, kai gerai, tu augai, tai jau. Nu, aš atsimenu, buvo Estrela mėlyni ir Leis mėlyni, ta prasme. Kur, paskui daugiau spalvų atsirado. Su krapais turėjo būti. Tai va, dabar aš žinau, kur yra, dabar aš kitaip dar atsakysiu, ne tie skaniausi. O yra kavinėse skaniausi, kur dabar tuos naminius daro ir va ten va važiuosim. Jo, jo. Va ten nedaba važiuosim. Prie burgerių visų. Arūnas stato važiuojam. Gerai, važiuojam toliau Instagrame. Instagrame užduoti klausimai. Dovas Elsbergas. Aš dar ne visi? No, ne. Dovas Elsbergas. Važiuojam čia su valyti. Dar nevažiuojam čia su valyti. Palauk. Užsidarys viskas. Dovas Elsbergas klausia, kur jaunam žaidėjui yra geriau? Ar bandyti užsikabinti pas vyrus A lygoje, ar geriau bandyti išvažiuoti į gerą užsienio akademiją ir ten mokyti žaisti futbolą? Aš siūlyčiau taip. Pabandom kabintis A lygoj. Jeigu. Užsikabini ir važiuoji tada kažkur. Nes, nu, kiek matom dabar ar netų išvažiuojančių į akademijas, kad ir kokios jos geros, kad ir kaip ten viskas atrodo gražu, bet... Nesupranta tos konkurencijos, turbūt atvažiavę. Ten vienas dalykas, ką, kaip Arūnas nekartą minėjo, kad už tavęs 9 stovi ir tu neturi čia kažkokių, o dar jeigu tu atvažiai 14-15, nei mamos, nei tėtės ir kitas šalis ir tu esi vaikas, o nesuaugęs, tai ir sulūžta, manau, tas jaunimas. Tai geriau čia palošt ir... Išvažiuot kokiu gal 19-20, va kaip Nauris, pavyzdžiui, pabuvo, pažaidė, dar grįžo. Nu, ir man dar sprendo. Patiko Nikoličiaus mintis apie Kroatiją, kad ten nieks neskuba išvažiuoti, o susikūrė savo vardą vietiniam čempionate, kuris yra sekamas, kaip ir sekami ir Lietuvos, ir Latvijos, ir kiti čempionatai. Ir matom, ypač užsieniečių, gal daug to pačio Oskaro yra ir Latvijoje pavyzdžių, kur išvažiuoja, todėl tą futbolą pradžiai reikia išmokti žaisti, po to lygų išmokti žaisti ir tada važiuoti. Tiesingai. Vilmis Ra klausia, kas šiame sezone įmuš daugiau įvarčių? Jonava ar rezultatyviausias lygos žaidėjas? Kiek dabar Jonava įmuš? Aš padariau researchą. Padariau researchą pro praeitų metų, tai pernai Nevėžys įmušė 15. Tai rezultatyviausia net keli buvo rezultatyviau žaidė. Jo, daugiau ne 15, tai Nauris, man atrodo, įmu 16, Hugo 18. Labai geras klausimas. Namuličius irgi dar. Tai vienu žodžiu, o čia Nevėžis, kuris pernai dar nu, rungtynių laimėjo pirmam rate ar antram. Tai... Bet matai, šį sezoną kol kas... Daug mušančių, tai va čia ne, kitas. Ne, yra gal. Daug mušančių ir nu, nėra tokio rezultatyvaus, jau ten atsimenu pernai po pirmo rato, ten ir po 7 ir po 8 įvarčius buvo pridaužiusių, man atrodo. Na, gerai, skaičiuokim matematiškai. Jonavos 2 įvarčiai per pirmą ratą, 4 ratai, 8 įvarčiai. Kažkada pratruksi jie. Tai 10. Ne, aš manau, kad tikrai mus... Pralauš ledus. Įmuš, kad ir, kaip sakai, labiau gynybinis futbolas, bet... Dabar ir kokybės daugiau. Tom silpnom komandom, kaip Jonava, tai vat ir atvarys vėl Žalgiris rudinį, kokius 5 su Balados, kažkoks Francis dar duikals, ar ten, nežinau, Suduvos, koks Hamuličius. Greičiau futbolininkas laimės. Greičiau, tikrai. Greičiau futbolininkas laimės. Jeigu ne dvigubai dar. Irgi šiai būtų labai geras įspėjimas į mūsų spėjimų skrynę. Čia yra pora klausimų buvo, jau galėsim įtraukti. Galėsim įtraukti šalia kitų tų, kurių Lukas niekada neišrašys. Vilius Bundulas čia visą šūsnį klausimų yra pateikęs. Oi, va, čia, kiek Lietuvoje yra futbolo agentų, ar jų veikla reglamentuota? Tai labai rekomenduojam paklausyti mūsų vieną iš podcastą Skalbina epizodų su Deividu Česnauskiu. Ten kaip tik apie agentų veiklą esam daug kalbėję. Tai tu ir tėra agentai, jis ir Mežikus. Ne. Ne, yra ir daugiau. Yra ir Alanas Gulbinas, ir Paulius Paknys, Matula. Vėl klausimas, kurioje federacijoje užregistruoti, nes tai taip. Būtina lietuvių registruotis Lietuvos. Tai va čia ir yra klausimas, dar pratestas, ar jų veikla reglamentuota, tai iš esmės... Jų reglamentuota, FIFA reglamentuota ir vasarą keičias reglamentavimai, neįsiplėsim
yra praeitas podcastas, pakankamai nemažai informacijos, o futbole viskas yra reglamentuota ir pakankamai gerai. Pažiūrėkit. Kitas Viliaus klausimas, kuris vartininkas geresnis, jūsų nuomonė, Giedrius Arlauskis ar Šetkus ir kodėl Arlauskio nekviečia į rinktinę? Tai į rinktinę jį kaip ir norėjo dar kviest, bet jis jau dabar pats atsisakė. Ir Ivanauskas kalbino, aš nekėsiu. Taip, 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 aš tą ir turiu omenį. Tai Arlauskis pats dabar atsisako važiuot, kažkuriuo metu net ir nebekvietėjo iš tikrųjų. Taip, jis žinojo, kad nevažiuos. O kuris geriausias, geresnis? Arlauskis by far. Aš irgi kažkaip linkčiau link Arlauskio turbūt. Vien dėl to, ta prasme, kiek jisai, nu, tame lygyje. Ten Rumunija. Ne, tai klausimą, vėl kaip grįžtų, kas geresnė karjerą turėjo, ar šiandien kas geresnis, kurį geriau kviesti. Vėl kaip klausimą pakreisti, nes čia skirtingi atsakymai. Ai, nu dabar gal ne, bet prieš metus Arlauskis ne, tai su klausimas, Klužu gerai judėjo. Palauk, su Klužu, prieš tai Watfordas, Espanijol. Palauk, Arlauskis gi buvo UEFA Europos lygos simbolinė vienuoliktukė kažkokia. Grupio etapo, nu, grupio etapo, jo. Su Klužu. Tai čia vien jau yra argumentas tiesiog. Nu, jeigu Arlauskis, vėl, aš sakau, vėl kaip klausimą pakreisim, iš tikrųjų, nu, jūs sakau, kas turėjo geresnį karjerą, ar ką kviesti va dabar į sekančią rinktinį? Ne, čia tiesiog, kuris vartininkas geresnis? Ne, nu labai aišku, sunku pamatuoti. Nu, ne, tai kuris geresnis, kuri, ta prasme, iš principo, kuris geriau kažkada stovėjo? Ar nu taip, iš kviesti, principo, Arūnai. Jo, nu, tai iš principo tada ne tas, kurį kviesim į rinktinį. Tai kuris geresnis, Arūnai? O skirtingi atsakymai. Geriausių savo laiku. A, savo tai, jeigu savo tai, prime tai faktas tada Arlauskis, nu, jeigu kurį kviesti, tai turbūt... Ne, tai čia apie kvietimą... Mano atsakymas atviršinis. Nu, tai ar Arlauskis aukštesnis už Šetku? Niekada nebūčiau pasakęs. Arlauskis, o jis kaip toks atrodė, kad jam kaip tik to ūgio ir trūko. Ne, Arlauskis apsitai į karjerą, ta prasme, su, ne, ne, yra klubų prasme, ne, nu, tai reikia finansinė prasme, yra labai... Galim skaičiuoti, kiek futbolininkų lenkia iš dalies, sakykime, netgi čia ne taip klausimas, kuris skiriasi. Bet... Ir šiaip čia su Arlauskiu, tai toks aš čia irgi pagalvojau, dažnai pamirštas jis lieka, kadangi tą rinktinę nebevažiavo čia po to viso skandalo. Nu, tai su žurnalistės susikapuojo. Bet esmė, kad čia mes irgi, man atrodo, kalbėjom ir tikrai, jeigu ir kalbėjom ir nepaminėjom, apie lietuvius ten top 5 lygose, žinai, kurie yra rinktinėvę, tai kažkaip visiems paskutiniai, kuriuos atsimenam, nu tai Danilevičius, Stankevičius čia ir viskas. Ne, nu, bet tai, bet buvo Arlauskis, būtent jisai ir Watford Anglijoje, ir Espanijolė Ispanijoje, tai nu... Šiaip tu labai gerai sakai, užmirštas toks paraštėse kažkur dabar, nu, yra, tipo... Bet... Ne, tai dabar dėl to, kad, nu, jisai ir... Ne, dabar nežinė, ta prasme, jisai... Kur ne, dabar, jisai, mes kalbėjom ir tada... Taip, dabar... pačioj pradžioj, kai tik tai susirinkė. Ne, čia, jo, jis dabar, realiai, aš kiek žinau, ta prasme, galbūt nežinau, tada dar žinau rūdėlį. Prašo, kad Klužio dar žaidžia. Jis nusitraukė rugsėjo mėnesį su to Klužu. Tai va klausimas, jeigu kurį kviesti, sakyti. O taisyk tada Wikipedia. Atitinu, nes rašo tikrai, kad šešis rinktinės žodžiai. Pataisyk. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Iš ko gyvena B1 akademija? Ar šioje akademija dar turi sąsajų su federacija? Šiaip geras klausimas. Čia reikėjo Tai atsakysiu šitą klausimą. Iš ko gyvena B1 akademija? Ar ši akademija dar turi sąsajų su federacija? Tai jie nuomoja su federacijos sąsajos tokios, kad jie administruoja NFA, kaip sakė? LFF treniruočių centrą. Treniruočių centrą, tenais nuomoja, administruoja jį. Iš ko gyvena B1? Tai susirinki, ten vaikai moka nario mokestį, jis yra pakankamai, kiek žinau, vienas didesnių Lietuvoje, atsiveža užsienio specialistus ir nu, taip žmonės ir sukasi, tai čia kaip ir kiekviena akademija. Tai lygiai taip pat yra LFF stadioną Vilniuje namuojas kitos, tai irgi sąsajos, nu, tai namuojas ir viskas. Tai čia. O akademija apskritai, ne, jeigu kalba, čia gal klausimą vėl pasakom, ar turi sąsajų didesnių kažkokių su federacija, kažkokį bendrą projektą. Tai po tos akademijos Kauno realiai federacija nebeužsiema tokių kaip ir jaunimo sportininkų auginimų, jie organizavimų užsiema, skiria finansus, kas tą daro, kas už tai atsakingi, tai jeigu kažko jų ieško... Taip, taip, man atrodo, federacija turi kaip tik padėti visiems, visoms tom, žinai, akademijom. Nu, bendrai, principai, ar ten projekta, kaip čia, Anderlecht, ar dar kažką ten nuleisti, ar dar kažką, ar kitos, sakykime, Auridom, ar dar kažką, bet ne, jau tada jie augino, ten pakankamai, jo, visko buvo... O nesplėsiu to. Ką, 23 valanda, ką turim toliau. Kokiu principu veikia Instat? Sėdi žmonės ir registruoja kiekvieną įvykį ar kaip? Tai šiek tiek pasidomėjau, tai taip, kiekvienas rungtynės žmonės. Ta prasme,
čia yra rankų darbas. Aš irgi pagalvojau, kad blemba gal kažkoks... Kraftas. Jo, kad galvojau, gal kažkoks nu, dirbtinis intelektas turėtų ten susekti tos pardavimus, dar kažką. Ne, tai yra tiesiog darbas žmonių. Jo. Taip, kitas Viliaus klausimas, nes labai daug jų. Kaip pagerinti federacijos įvaizdį, nes dabar švelniai tariantis labai žemų lygą? Nu, kodėl? Praleidė Rūnų gerą klausimą. Apie draugų komandos draugų prietarus. Tai gerai, paskui grįžim. Jo, į tą klausimą. Dar klausimą paskatyti. Kaip pagerinti federacijos įvaizdį, nes dabar švelniai tariantis labai žemų lygą? Vilius klausė, ne? Taip. Ir tai aš atsakysiu. Kaip pagerinti? Tai čia tu tikrai atsakinėjai. Prašom, Beneditai. Ne, jūs komunikacijos ekspertai. Nu, sakyk, bet aš pabaigsiu tada. Sakyk. Ne, įsižydė, Rūnas. Ne, įsižydė, gal rimtai, ta prasme. Ten, ne, aš Rokai įsijungia kitos kameros be mano, ten dar kažką rodo. Tai viskas normaliai. Tai tu atsakyk, Arūnai, nes aš Spiliu gerai pažįstu, aš jam apie federacijos įvizdį su aiškinės. Aš tai norėjau sakyti, kad mes, kai Jara buvom pasikvietę, labai gerai išnekėjom apie tai, išskyrė į dvi dalis, turbūt, tą komunikacijos pusę visur viešoje erdvėje į federacijos ir tą, kaip pasakyti, darbuotojų ir valdžios, tą, žinai, pusę kitą. Tai čia tokia, turbūt reikia atskirti irgi, tą įvaizdžio klausimą, kalbant apie įvaizdžio klausimą. Vienas iš dalykų apie įvaizdį, Viliu, pasakysiu taip, nu, tai apie tą įvaizdį dažnai susiformuoji tą, ką tu Facebook'e seki. Pirmas dalykas, bendrai, aš visą laiką plačiau žiūriu ir giliau, tai jeigu ten tuos, nu, kai kuriuos dalykus žiūrėti, tada gal ir jo, bet pagrindinis dalykas tai yra darbai. Jų yra gerų, kaip aš ir su vis ten esu ir studukų kalbės, yra procentaliai gerų ir visą laiką bus tu procentaliai, nu, netokių, kokių norėtųsi ar netikėtų kažkokių ten būna išauna, nu, tikrai ten, kurie, nu, tu nesukontroliuosi jų tokių dalykų, nes kaip LFF konferencijų buvau, tai ten 100 žmonių sėdi ir dar daugiau jų neatvažiavę, kurie dirba tam ir kažkas ir tam Facebook'e kažką yra buvę tų visokių įvykių, kur parašo, pasidalina ir po to žurnalistai pagauna, tai čia tu tą nepošė ir kaip visą laik sakau, vienas blogas darbas užtušuoja 8-9 gerus. Nu, ir ar tu matai stiklinę, ar pusiau pilną, ar pusiau tušę? Aš matau pusiau. Aš nematau, nes smolinis podelis nepermatomas. Šią dieną jau tušė, bet esmė, kad visą laik, nu, gyvenime, kokiu tu principu gyveni, ar nori geresnį matyti, ar blogesnį. Bet jeigu tu, aišku, visą laik matysi blogą, sakykime, tai palyginus su tuo, kas dar anksčiau buvo, aš sakyčiau, dar kažkaip dar... Man tai, va, su ta federacija, aš pasakys taip, aš to pačiu Viliu, mes jau nekartą diskutavęs, tai ir kaip tu sakai, va, pagal tai, ką matai Facebook'e, ne, priklauso, kaip tas įvaizdis tam atrodo, man tai visi jokingi tie lozungai, žinai, kur kai kurie, čia reikia visą LFF pakeisti ir ateis išmes, išvalyti 3 metus nežaisti Europoje, ten gautą baną ir žaisti. Ir aš tai klausiu, gerai, pala. O kas ateis? Jūs man pasakyk, kas pakeis visą? Kas ateis? Kur garantas, kad ateis jau su geresniu įvaizdžiu? Jau čia, ta prasme, sporto vadyboje tų žmonių, tai ta prasme, vežimais veš, kad čia pakeistų. Taip, yra tų žmonių ten, kurie gal kompetencijos ten arba kar kažkur netempia faktas. Bet kur tokių nėra, kokio įmonėje žmonių, kurie slysta kažkur gyvenime? Tai šitoje vietoje tokiais kaimėtos neįsigilinę. Arba reikų, tipo, kad valstybė įsikištų ir panašiai. O kokiu pagrindu įsikištų? Kur kažkokie įtarimai, kad kažkokie čia pinigai, ta prasme, skaidrės pristatinėja per 20 metų pirmą kartą, kaip kur paskirstomi pinigai, ta prasme, vienintelė federacija in general. Tai man, žinai, va, tas jokinga, kai nepasigilinus, ten pradedama aiškinti, kaip čia ką daryti, žinai. Tai gal pirmą reiktų kritinio mąstymo biški daugiau turėti prieš šnekėti apie federaciją, kad čia vienaip ar kitaip ir čia aš pamačiau kažkur kažkas, kad čia labai blogai. Pasigilinti reikia prieš valant viską lauk. Ar labiau kažkas pasikeis? Tai tas pats federacija, tas pats ten koks nors Seimas, nu, tai yra visuomenės atspindys. Nu, tai vienas sėdi, nežinau, koks ten nu, mėgstantis vokti, 7 geri, 3 ten gerintis ir... 2 moteris ir nu, visuomenės atspindys, ta prasme, jau nebus kažkur nesuvešim ten šventų žmonių. Nu, tai kokie žmonės tokie sėdi ir Seime ir gerai, nešventėjai ne podus. Jo, teisingai. Gerai, Arūnas pasikūręs, dar vienas Viliaus klausimas specialiai Arūnui. Būtų smagu išgirsti istorijas apie buvusių komandos draugų prietarus kažkokius. Prietarus, būtų. O pats turėjai prietarus?
Ne, ten Red Bull'o išgerdau, tu Mildronato. Ne, rimtai. Kažkada mes sėdėjom čia prie stalo, nežinau, čia Velykos, ar kas čia buvo. Nes futbolas, jums giminėjom, sakykime. Tai kažkaip išėjo apie tuos vis dopingus ir viską. Sakau, tai aš pats sakau, 20 metų Mildronato geriu. Mildronatas nėra dopingas. Nu, jis dabar įtrauktas į dopingą. Iš principo Barkausko nesenai žiūrėjau vieną... Tai realiai Arūnai visą karjerą nujoja ant dopingo. Na, jeigu, vėl, jeigu imtum banaliom frazėm, rašykim ir visi patikės. Jo? Meskite jo. Mane akmenį. Kas be Mildronato. Tai slagės gyvena. Realiai dopingas yra tas, kas suteikia pranašumą prieš kitą, sakykime, nesąžininkų atžvilgių. Tai jeigu šiaip pažiūrėti, kofeinas kavoje žymiai daugiau duoda naudos negu Mildronatas. Sakykim, kodėl jis buvo uždraustas, nes rytų, sakykim, šalių žmonės, nes jis rytuose Latvijoje išleistas Mildronatas yra sukurtas. Galbūt per didelėm kiekį jis naudodavo, kas tikrai negaliu aš labai ir paneigti, nes tiesiog tėva tos tabletės nu ant stalo, mėtis kiek norite gerti. O tu turi gal mums paragauti, pabandyti? Na, mė, reikia pažiūrėti. Petkus vaikėsi garantuotai buvo tas vaikas, kur belekaką randa ant stalo. Būtų dopingo paragauti. Ypač, nu, gal ant galo aš jau suprasdau, kad man jūs... Red Bull'i dar. Red Bull'is, jo, Red Bull'io... Mildronato kokios, nežinau, 2-3 tabletės. Tai čia prietaras tavo, kad jeigu neišgeri, nepažaisi. O žinok, taip, tai prasme, tu galvoji, ir dar, nu, sakykim, kad atitinkamą svertį aš, sakykim, turėdau. Čia kaip ta pasakoja, 300 gramų daugiau sveri jau įtampo. Ir Mildronatas tas, ir tu galvoji, ne, nes tu išeini į rungtynės ir galvoji, aš viską padariau, dabar beliko sužaisti, sakykim, nu va, išgeriau Mildronatą. O tai neturėjai tikrai. Bet po to, dar va, Dainiukas Vilniaus Žalgirio daktaras renginį ten tokio kokteiliuką padarydavo, ten akis žinom stovėdavo, tai va, matėjo, vaikštavo. A tu neįsivaizduoji, žinok. Tik akis stovėdavo. Tai va, visą tą išgėrus, paskui, aišku, 4 ryto nemiegi. Nes, ta prasme, visas dar, visas, sakykime. Okay. O iš tų va, visokių kažkokių ten įskojinės batai, aikštė, kurio koja įeiti... Ne, aš ant tablečių viską. O komandžiokų, kurie kažkokie būtų jau ten ultra... Arūnas Klimavičius, aišku, visą karjerą ant tablečių. Kreivai žiūrėtų, nu, tipo, nu, jau durniau negalėtų galvoti. Man kažkaip zin, būdavo, aš ten kitų nežiūrėjau, aš pats va. Nebuvo ten, kur koks įeina, kaip nors, žinai, įsklendžia ir rūkina. Ne, žinok, ta prasme, aš kažkaip... Oi, vau, vyrai. Tai va. Danielė Svirnelytė klausia, ką renkatės? Pilnus stadionus moterų futbole ar vyrų futbolą absoliučiai be žiūrovų. Ir turit pasirinkimą eiti tik į vieną visą laikus įgyventi. Tik paklausė, tai gal Benediktas pirmas, gal sako. Aš tai tikrai eičiau į moterų, jeigu tik pilni stadionai būtų. Tu daug Danielė žaistų, ne? Ir dėl to dar eičiau, aišku. Ne, bet kur eičiau, kur būtų pilni stadionai, ne, bet šiaip, kur eičiau žiūrėti. Ne, šiaip aš ir rinčiausi, kad ir moterų futbolas su pilnais stadionais, kad ir bobslė, kad ir pasižiūrėkit, vandensvedis Graikijoje sueina G13, ultra šokinėje. Tai visur, wow. Vandensvidis, tinklinis. Tai ten aš skaičiau kažkada, kad įvyko didžiulės riaušės tarp Pirėjo ir Pavo fanų po moterų tinklinio rungtynių, kad vieną žmogų nudūrė mirtinai. Kokiam sportui? Tai moterų tinklinis, tarp Pavo ir Oli vyko. Ir vyko riaušės po to. Na taip, baigės. Tai faktas, už pilnas tribūnas, ta prasme, ten manau, ir nėra skirtumo, ar merginos, ar vyrai žaidžia prie pilnų tribūnų, ten aikčiotų visi ir reaguotų tą žaidimą. Tai o kad vyrai šiuose? Iš dalies gal tas klausimas ir kaip ir toksai atrodo, bet geriau pagalvojus, tai tikrai tas va su žiūrovais. Jo. Dabargi ir Barcelonui buvo kiek 21 tūkstančius. Ten rekordas. 23, jo. Du kartus šeilės pagerino prieš mėnesį, du pagerino su Realu, man atrodo. Ir va čia kaip buvo tas klausimas, kuris gražiausias stadionas Lietuvoje, tai kažkaip svarstėm, bet aš po to pamačiau. Tas, gražiausias tas, kuris pilnas fanų. That's fact. Tas Adamkus pilnas būtų, eiktų, nerealiai atrodytų. Ten dainavos, suduvos, kaip šiandien labai daug filosofijos pas mus yra. Hipotetiniai patapo. Nu gerai, visi, tas jūsų kur bulvių laukas, tas neatrodytų gražiai. Nu, bet ir tai ten vakarėja, jeigu pilnos tribunėlės saulytė šviečia, labai gražiai tribūnos atrodo. Trečiai lygai. Gerai. Mantas Krasnickas, kolega išskrėjo Kamuolys, klausė, futbolo žurnalistika Lietuvoje, lygis, nušvietimas, dėmesys, trūkumai iš jūsų perspektyvos. Iš mano perspektyvos, plemba, ta prasme, mes turim tikrai gerus žurnalistus,
tas pats Mantas, Marius Bagdonas, nu, ta prasme, jų tekstai ten visa kita, nu, tikrai aukšto, gero lygio, bet ja, kas liečia konkrečiai, nu, aš žiūriu vėlgi čia, kaip pakreipsim, bet aš žiūriu konkrečiai apie lietuvišką futbolą, blemba, silpnokai ir mažokai. Tai jie tik du ir tėra, pasakykit, gal dar kažką praleidau, bet šiaip ant jų pečių ir guli tiek Marius, tiek Manto... Nu, prasme, taip, tikrai, bet, tiek savo tinklalaidėje neša ten tą vėliavą. Bet tokia sunkiai, rinka yra nors tiesiog... priešina, kad ten mažiau šnekėtų apie tą lietuvišką. Bet aš pagal tą, tarkim, nu, nušvietimas, dėmesys, tai nu, kiti portalai, ta prasme, tiesiog pro pirštų žiūri. Iš vis nieko, jokios informacijos. Ne, tai labai, ta prasme, kas liečia, tarkim, ten opti beta lygą, nu, tai susideda realiai lygos aprašymus, apžvalgas, Tūro apžvalgas, ten simbolinės vienuolikės gal mačiau, kartais. Čia dabar ir apie Suvos traumą, mačiau kažkur ir 15 ne, tai, ar Delfis. Ar ką kažkas... tu nusinti tą įsideda, taip, bet nu, ta prasme, kad, kaip sakyt, krepšinėje, tarkim, nu čia palygin, aišku, negalima lygin, bet krepšinėje jie jau patys tą sužinotų iškart realiai po rungtynių ir domėtųsi, kas nu, tai, tam žaidėjui čia... nutiko, kad jį iškart išvežė. Bet čiagi viskas turbūt aišku, nu, tiesiog niekas ne, tai neskaito aš, ir dėl to ne, tai niekas nerašo. Aš nieko ir nesakau tiesiog, nu, bet, nu, bet jau kad apie tai kalbam... Net europinės rungtynės nenušvečia kiti portalai normaliai. Ta prasme, net kai tu žaidžia kalbėjai apie Lietuvos klubus Europoje. Lietuvos klubus Europoje, kur nu, nu, tikrai... Nes neskaito. Nu, kur nu bet kaip neskaito, skaito. Žiūrėk, pasakys taip, kai Sūduva savo tą raną darė... Aš girdėjau iš tokių žmonių, kurie nežinau, ar futbolo nu, kamuolį yra ten, matę kysę, išnekėdo, tada, kad tada o Sūduva yra nerašė. Šansus, Makabi čia apsilošti, ir, ta prasme, tikrai yra ką kalbėti. Tadai. Tikrai, par 15 min, nelabai kas rašo. Tai tada, sakai, nerašė apie Sūduvą, aš neatsimenu tiesiog. Tai rašė man tas su Mariu. Daugiau, ir daugiau nelabai nu, nekas. Ne, nu tai ten, prasme... nu, kas, būt, futbolas LT, pas juos ir interviu visokie, ir ten... Sakykime, įdomesnė to turi. Nu taip, jie konkrečiai yra orientuoti Delfi, į lietuvišką Rytą, futbolą. Kitus portalus, tai... Tai jo, nu, esmė, kad sakau, šiaip turim tikrai gerų žurnalistų, bet to dėmesio... Nu, okei, okay, man pavyzdžiui patinka, kaip rinktinė kažkiek yra nušviečiama, tai vis tiek ir tose spaudos konferencijose sudalyvauja, ir iš esmės vėlgi jų klausimai dažniausiai tose konferencijose būna. Taip, nes dažniausiai Krasnickas su kažko sėdi. Nu, kaip gerai sakė, paskui atjungė transliaciją, tai suvažiavo ir kitų televizijų. Tada Marius Bagdonas man labai patinka, kur vertinimus rašo žaidėjam. Tai va tokių dalykų norėtųsi daugiau ir ta prasme iš jų galima daugą išspaust. Kodėl kart, nu, nesakau, kad po kiekvieno tūro galima kartais, tarkim, tokius dalykus ar nedaryti ir po A lygos rungtynių. Ateiti į A lygos rungtynes, sudalyvauti ne tik komentatoriui tose spaudos konferencijose po rungtynių, bet ateiti ir pasikalbinti tą trenerį, nu, kad ir po tiesiog rungtynių. Nu, eina taip plačiau, kad 15 min tiek krepšinį, tiek futbolio gan gerai taip, dirba. Taip. O paimk, tarkim, Delfis žemiau pliuntuso lygio, ten net krepšinė jų tas laidos su Čeponiu, nu, baisu, ten, taip, kur buvo super taurės, prieš super taurę pasikvietė Mikuliūną ir Algenkauską, man atrodo, ir ten tas bičiukas, nežinau, jo pavardės, kur ant galo. Tai va, super turė vyk šeštadienį, bilietus galite įsigyti, nežinau, kur galite įsigyti bilietus. Va taip va. Ta prasme, tai čia parodo, koks lygis. Ta prasme, tai ką nu, tai, taip, taip, užtvirtinant lygis. Šiaip lygio prasme tikrai neblogas yra lygis, va, tai, tikrai turim gerų tai, žurnalistų. Problema yra ne žurnalistos, o tiesiog, kad tas futbolo lygis nėra aukštas, jis būtų aukštas, tai būtų tuo Nu, kaip pasakyti, nu čia... Nu, tai gerai, o kodėl, žiūrėk, lygio nėra, bet kažkaip du žurnalistai sugeba tai pateikti domiai, nu, skaniai ir būtent, ir tu ten skaitai ir, ne, iš esmės, nesvarbu, ar ten skaitytum apie Anglijos rinktinę va tą apžvalgą, kur, tarkim, tie reitingai žaidėjo, ar ne, pažymiai žaidėjo. Tai taip, ar taip. Ar tu skaitai tą, nu, tai iš esmės... Ne, tai gerai, bet tai mes vertinam Bagdoną ir Krasnicką, mes vertinam labai gerai, bet ar mes vertinam bendrai, tai ką tik patys sakėt, kad nieks daugiau neateina, nerašo. Taip. Tai mes jų tada negalim vertinti, nes jie neužsiema tuo. Tai čia yra tai. Čia apie lygį. Tada nušvietimas. Bet klausia, ir... žurnalistų ar žurnalistikos bendrai? Žurnalistika. Žurnalistikos. O tai prastas tada, jeigu net nėra žurnalistų, kurie ateina, tai prastas lygis. Nu, galima ir taip žiūrėti. Be šitų... Nu, kompetencija, jo, taip, nu, nu. Tada nušvietimas dėmesys. Nu, tai labai blogai. Prastai, čia tikrai prastai. Ir trūkumai. Nu, tai va, čia ir yra tie trūkumai, kad... Daugiau to domėjimosi,
daugiau kažkokio pasiknaisinimo, intrigų paieškojimo galų gale. Nu ja, bet čia atsakau, nu, man tiesiog atrodo, kad niekas neskaito. Na, aišku, čia reiktų skaičius patikrinti, bet... Nu, žinai, pasakys taip, tai galim sakyti, man ta mintis prieš leidžiant tinklalaidę buvo, ar kas žiūrės. Nu, nu, žiūri, pasirodo, žiūri ir naujų žmonių atsiranda, kurie žiūri, ir žiūri kolegų tinklalaidės, kur tik apie lietuvišką futbolą. Ir tai ką, nu... Nu, tada turbūt klausimas yra... Tai mes esam, žinai, tai mes komunikacijos prasme pušinamės labai dar siaurai, bet čia galvom apie portalus, kur tu gali pasiekti miržinškas. Bet tada auditorijas. Dar yra turbūt klausimas, apsimoka ar neapsimoka? Nu, tai žinai, portalam, žinai. Nu, jo, yra... Yra poreikis ar nėra poreikio? Jo, tai dar aš... Išpušinti galima kartais. Aišku, kad galima. Aš atsimenu Arūnas, kai pabaigė karjerą, Vaidotas Kazlauskas, tuo metu jisai dirbo LRT, darė su tavim interviu ir aš atsimenu, tu, man labai patiko tavo žodžiai, kad blamba, nu sako, mes turim gerų žurnalistų, tu tada labai buvai patenkintas, nes nu, labai daug įdomių klausimų per tą visą karjerą perbėgo ir panašiai, ir kad nu, sakai, kad net nustebai, nes nu, nebuvo tų ne, šabloninių klausimų. Jo, tai va, aš dabar... Norėjau truputį įsterpti, nes tuo klausimu, gal sakykime, turiu kažką pasakyti, nes jeigu imti tavą Manto klausimą apie futbolo žurnalistiką, jo, tai gal imam, aš imam žurnalistiką ne tik tai kaip laikraštį ar tenais tas, bet ir va, dabar jau tas visas tas va, video formatas bendrai paėmus. Tai pradėkime nuo lygio, sakykime, tai anksčiau, va, prieš kokius, nežinau, septynis, tegu neįsižeidžia ten, kas ten tuo metu labiau dirbo, bet kai būdavo futbolininkų interviu, aš baigdavau ties pirmų klausimų, kai būdavo... Kaip pradėjai su futbolu karjerą, baigdavau, nes tuo metu gal aš labiau to rytų būdavo ir ten būdavo Sport Expressas, kur penktadienį išleidžia interviu per du puslapius, ten, nu, tikrai žymių ir, nu, tenai tu skaitai, ta prasme, tiesiog įdomu, tu ten lauki, ta prasme, nes, nu, tiek tavo informacijos pateikiama, tokį, va, sakykim, ką ir gal iš dalies ir mes dabar bandom, sakykim, atviriau. Ir ne tik mes, bet, ta prasme, dabar šiai dienai nebeužtenka pateikti klausimo, nes interviu sudarydavo iš trijų tokių blokų. Kaip pradėjai futbolą, kaip dabar sekas, kokie ateities planai. Nu, tai ten tris kartus perskaitai ir tu paskui perskaitai ten kažkokį gerą interviu ir supranti, kad po pirmų klausimų dažniausiai ir baigdavai. Dabar futbolo tos žurnalistikos, va ypač imkim tą, aš 15 minučių, dabar tiesiog pasakysiu dėl ko, faktą pateiksiu, nes... Marius ir Mantas, sakykim, tai ir aš manau tikrai šiai dienai geriausi žurnalistai ir va, prieš mėnesį Mantą ir Mariu su Tomu Balžeku kalbėjau, jūsų, kaip sakyti, 15 minučių savininku, nes tenisę sužaidė su juo ir jūs pagyriu, tai jeigu paskutinį mėnesį algą pakėlė, tai biškai ir man turėtume padėkoti. Jei dar nepakėlė, nu dar žaisiu, gal tenisę, neskolingas dar tenisę jam. Tai tu tai prašaisi atkato kažkoje miškai. Jo, nu, procentukų. Dar ką irgi turbūt galima būtų paminėti Vilmantą Remeiką, jis tam Sveiks Valio žurnalų įrašydavo ir rašo vis dar. Jeigu bus dar naujų numerių, dabar berods buvo įsidarbinęs į TV3 sporto skyrių. Nežinau, ar vis dar tęsia darbus ar ne, bet Vilmanto, pavyzdžiui, tekstai, nu irgi, ta prasme, wow, ten būdavo interviu ir su Šetkum berods jisai darė, ir su Vaciu Lekevičium, tam Sveiks Valio žurnale, nu tai... Tai va, yra tekstai. Tokių nišinių, kur, sakykime, taip, bet tokių va nišinių, sakykime, aš tikrai gal kai kurie kaip prie blogo prisidengė ir aš nežinau, kas, bet aš paskutiniu metu pastebėjau, kad nuo kai kurių atsirašiau, kai kuriuos pasilikau, nes būdavo anksčiau, kas ką kviečia, tas nežinau ir priėmė, bet su laiku aš supratau, kad tiesiog kai kur yra laiko tiesiog leidimas ir vis tiek bet kokiu atveju neskaitysi, dėl to aš kai kuriuos atsirašau, kai kuriuos pasilikau. Kitas tas lygis, aišku, yra tų visokių ir gal išneigiamas ten pusės, nu, kaip sakykime, tokių įdomesnių dalykų būna ir ten, ir gal, kaip čia video prasme, ar dar kažkas, sakykime, kur, bet, nu, kiekvienas tas turi savo tą žiūrovą, vieni ten didesnį, kitą mažesnį ir nieko nepadarysi, sakykime, čia... bendro to, kaip sakykime, kiekvienas, kuris kalba apie futbolą, jau yra, nu, pliusas, sakykime, pliusas, kuo daugiau kalbančių. Kitas dalykas, kas man pradėjo patikti, tai kad va, tie video formatai toj pačioj YouTube yra žmonės nu, pasirinka, nes nu, neįmanom visų peržiūrėti, pripažinkime, tų futbolo, nes nu, tiesiog turės dvi dienas, tris dienas sėdėti. Tai nu, kiekvienas žmogus savo atsirenka, kuris patinka ir taip susidaro tą įspūdį apie tą futbolą, galbūt jau ne tuo laikraščiu, ar ten kažkokie įveidamas į taškas.lt kažkur, o video formatu. Tai ačiū visiems, kas renkatės mūsų. Taip, teisingai. Ir... Jau, kad Petkau dėkoji, du klausimai tau. Nu, o. Tiksliau, vienas tau, kitas gal mum visiems. Vilt SZ klausia, klausimas Benediktui, ar komentuodamas rungtynes buvai kada labai susigėdinęs?
Gal būdavo pradžioj, paskui kažkaip mažiau gal. Nu taip, žinai, čia kai paklausė, ar yra nutikę kas nors juokingo. Nu, sunku taip ant vietos atsiminti. Taip. Gerai, ir kitas klausimas, Majus K928 klausė. Žinai, dar kaip gal pasakysiu, tų susigėdimų anksčiau būdavo, bet paskui kažkaip dabar jau, jeigu ir kažką ne taip pasakai, tai kažkaip atrodo, kad gali tiesiog nu, pasakyti, atsiprašau, čia suklydau, ne taip pasakiau, ten, žinai, ir tiesiog... Ne, tai pradžioje žinai, aišku, labai toks... Nu, Ja, tada gėda. Ble. Dabar tiesiog šiaip gėdos jausmo praradęs. Ir baimės. Toliau einam. Dabar dzin. Ir baimės. Man labai patiko, kur jūs ten kažkokį video filmavot, kur dainuojat maldūnui su gimtadieniu. Ir tiškė parašė vyručiai, jūs einat ten, iš kur aš pabėgau. Iš kur aš išėjau, man atrodo. Ten šiaip... Nes tiškė jau buvo tikrai pradėjęs. Operatoriaus Ažuolo Aukščiūno Taip. Įtaka. Jis ir mane yra įtraukęs kadaise į... Bet tekstas mano. Į dainą. Tarp kitko, Nagliui Miknevičiui su tuo Ažuolu esam įrašę dainą. Tai ten, kažkokį video. Ten šiaip, wow, ten apie Marakaną, apie Kačiuką Naglio. Ten šiaip labai geras gabalas, galėsiu parodyti. Okay. Taip, Majaus klausimas, ar Petkus yra pats seksualiausias vedėjas iš visų lietuviškų futbolo podcastų? Arūnas links į galvą. Taip. Kamera rodo? Po Arūno. Ai, ne. Ai, ir aš vieną siūlymą gavau iš vieno bičiuko, kuris žiūrimus podą, miestą užkalbino. Tai sakė, davai ateikit vieną podą visi su ūsais. Kiekvieną kartą? Ne, Eilinė visi dienos. Mes, po, kad irgi, kad ir ne tik tu. Dabar Luko tik trūksta biškinio. Nu kur, man pirik čia nuskusti. Ai, tai čia taip tiesiog. Ai, davai. Ai, tai man dabar jau kitam nebeskusta, ne, užsiaugindu. Jo. Bet reikėjo nesakyt. Ne, klijuot nereikia. Reikėjo nesakyt ir būtų tokia staigmena. Tai gerai, ne kito, kažkada vėliau. Kažkada vėliau. Nustepsit. Kažkada nustepsit. Ir man Petkus ateina nusiskusti. Kada Petku to gimtainis? Vasara. Vasara, o, tai greit. Nu, jie žodžia, vasara. Žiūrėk, Wikipedia. Stebėkit vasarą. Petkus. Sveiki, Benediktas Petkus, ką metai duomu. Su kur puslapį daro? Gerai, dar porą klausimų. L ir Manto klausė, ar Vilniaus Žalgiris B, Šiauliai B, Panevežys B po sezono galėtų patekti į OptiBeta lygą, jeigu laimėtų pirmą lygą? Ne, negalėtų. Ne, B komandos negali. B komandos. Žais toj pačioj lygų taip. Su savo pagrindinė komanda. Tai jeigu iškristų Šiauliai dabar, tai Šiauliai B turėtų kristi šitą ir Manto. O dabar, pavyzdžiui, hipotetinis. Šiauliai B laimi pirmą lygą, Šiauliai iškrenta iš A lygos. Nu, kas vyksta? Tai tie krenta į, Šiauliai krenta į antrą lygą, o Šiauliai krenta į pirmą lygą. Taip, nu tai negali. Ne, nesupratai. Nu nesupratai. Nesupratai, iš aukščiausios Šiauliai iškrenta, o B išeina. Apsimaina vietą tiesiog. Nu, aš tą turiu omeny. Kas ne, tada? Bet, man atrodo, kad būtų... Peržudimas tarp jų. Ne, peržudimas. Kas įpėkinga, jeigu ir peržudis turėtų. Ne, nu, bet tai, nu, palauk. Nu, čia reiktų, ne, natūraliai, ne peržudimas. Čia toks geras, ne, kam? Reiktų žiūrėti turbūt pagal reglamentą. Aš manau, kad sportinių... Sportinių principų... Jie nesireitinguotų. Ir reitų sekančios komandos. Ai, nu, turbūt, kad taip, šiaip. Greičiausiai. Nes turbūt tiesiog, bet komanda net nepretenduoja. Nu, tai dėl to. Tiesiog reitų penkta, šešta, septinta, nes jie nėra reitinguojami, jie žaidžia. Bet čia būtų geras. Olimpinių principų. Čia būtų geras. Ok. Vilius Bundulas, dar vienas jo klausimas, čia kažkur pasimetęs. Rokas Pukštas debiutavo Splito Haidų komandoje, lietuvių kilmės, gal tekia girdėti kažką apie šį jaunuolį. Oi, tai Lukas šiaip mes paskutė. Esam jo, apie jį labai daug šnekėję. Visas prieš tai podcastus tokiu peržiūrė. Ne, bet šiaip jo, tikrai. Ką šiandien sakom žmonėm, tiesiog žiūrėti praeitas laidas. Šiaip, bet šiaip tikrai galim pasidžiaugti Roko debiutu. Labai svarbiose rungtynėse Valdas Dambrauskas, kur vis dar kovoja Haiduk dėl titulo. Aš tikiu, kad dar gali. Leido nuo pat pirmų minučių Ruką, kuris nedebiutavęs dar pagrindiniai komandoje oficialiuose rungtynėse. Tai ir žaidė ilgai, ir aišku, išsikrapštė ten Haiduk šiaip netaip tose rungtynėse. Ir prieš... visą tai gyvai matė Paulius Ambrazievičius. Taip, taip. Taip, kolega. Labai... Su dviračiu numynė. Aš jau kaip ir siūrėjau, jėzdą nori. Tai va, tai tikimės kažkada Roką gal ir Lietuvos rinktiniai pamatyti. Gal ir čia podcast'e. Dabar jis pamatyti. Kol kas renkasi, kaip ir kalbėjom ankstesnėse tinklalaidėse, paskutinį Instagram'e nuotraukas. Amerikos su... valstijų rinktinę, bet tos durys į Lietuvą tikrai nėra užvertos. Yra dirbama dėl jo. Paskutinį Instagram'e nuotraukas su USA, Maikutė. Tai taip, jisai stovyklose buvo, nori ten į tą pasaulio čempionatą varyti. Ir paskutinis klausimas... Petkus kaip tik rinko kokį klausimą paskutinį palikt.
Tai paliko Elijaus Kniežausko klausimą, kaip Rudi Nilsonui sekasi ir gal yra tikimybė į Kauno Žalgirį. Čia jo labai trūksta. Klausimą? Buvo apie čipsus ten kažkas. Nu, Rudi Nilsonas užbaigs. Šiaip Rudi Nilsonui labai neblogai sekasi su Valku Vigri. Klube žaidžia, muša įvarčius. Muša įvarčius, nuolat patenka į simbolinės rinktinės. Muša žmonės. Ne, bet aš dar pridėsiu nuo savęs, kadangi esu žaidęs. Man pasigirdo, kad tu sakai, muša įvarčius, muša žmona. Ne, ne, ne. Ir aš dėl to perklausiau, patiksinu, viskas gerai. Galim tiesbėdinti. Tas, Karūnai. Ačiū. Kadangi esu žaidęs ir šiaip, ta prasme, bendravęs. Tai iš tikrųjų jo tas gerasis savybės... Šiaip labai gero lygio. Jo, gero lygio, bet numuša nepastovumas. Tai 4 rungtynės idealios ir vienos blogos aukšto lygio komandoje yra nepateisinama. Ir kai tu nežinai, kada tos bus, kada kas susišvies, kada susigalvos arba po... dviejų gerų rungtynių galvą užsidės karūną ant galvos ir vaikščios po miestą. Taip, kad aukšto lygio komandoje kai kurie elgesys yra nepateisinamas ir reikia stipriai keisti savo mąstyseną, kad žaisti aukštam lygmenyje. Viskas. Viskas, kaip mes ten darom, man atrodo, tradicinis vikingų klepas. Primink, kur ieškoti ir klausyti. Man atrodo, vyručiai šiandien geriausias podcastas, man atrodo. Primink, kur mus ras. Tai tikrai. Geriausia. Rokai, gali priminti, kur mus ras? Spotify, Rokas YouTube. Rokas garantuotai sekmadienį nebesutiks filmuoti. Podbean. Kiek laiko planuojat, gerai. Instagram, gerai. Facebook. Ir viskas yra kur? Fanų arenoje. Taip, fanų arenoje. Tai taip. Dėkui jums už laiką ir daug gerų rungtynių šią sezoną. Palaukit, vyručiai. O žadėjom geriausio klausimo autoriui kažką padovanot, ar ne? Tai turim dar treningą. Nežinau. Jo, turim vieną. Geriausią klausimą. Tuo geriausią klausimą, kuris? Jo, tai reikia išsakyti. O ką mes daunosim? Ai, tu rašiai. Taigi aš rašiau. Jo, kažką iš partnerių prizų. Būtume pamiršę. Toliau rokai dar filmuojam. Nusimk striukį. Ne, tuoj, palaukit, aš jau irgi buvau. Kasetę neša dar vieną. Grįžk, rokai. Buvau išjungęs jau. Nerakink durų. Turim idėjų dėl geriausio klausimo. Ten yra, buvo gerų tikrai. Labai gerų buvo. Tuo vėl prisijungsiu. Aš tai į tą, kad aš seksualiausias. Tu ten gėl pats parašy, ne? Tas geras apie garžius buvo išprovokavo ginčą. Kur va, kur va? Jo, davai, jo, šitą. Jo, rimtai šitą tada. Upsai? Apie garžius, kur vos nesusimušėt su Tadu. Ir šiaip Vidmantas... Ir Kavičius paparašė sveiki. Įėjo į klausimą. Tai važiuojam. Šitam. Tai Vidmantui Birkavičiui. Kažką iš partnerių prizų aš atseikėsiu. Šiaip bet šį kartą buvo tikrai labai daug įdomių ir gerų klausimų. Ačiū jau. Kiek pridiskutavom iš tikrųjų. Hipotetiniai patinka. Ne? Dar tokių hipotetinių terūnas ne tik rankovės atsiraitos, bet ir išmalts pamustytis. Su savo nuomonė. Gerai, vyručiai. Klepas, ačiū uždėmesi. Iki kitų kartų. Viso gero. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.